Tai va, iškart pasakysim. Darom valentinkės. 2 valandas jau filmuojam pradžią. Lygiai 2 valandas. Valentinkės podcastas, blė. Pavalgėm viską. Jo, atsigėrėm. Atsigėrėm. Atsigėrėm ir atsigėrėm. Išsikalbėjom. Išsikalbėjom. Tai sveiki atvykę į Valentinkės. Prie partį. Prie partį. Šešta diena, lygo savaitė iki Valentinkės. Reikia viską patai sužinoti. Dovanas pirkročia. Jūs kaip nors švest Valentinkė. Aš kažkur gal. Vaikai bus, man atrodo, pas mums. Ar bus atostogos? Patinkim sunkus. Sunku varm filmą pa... Vaikai, blė. Žinai, kur tai va. Vaikai, jeigu... Tik tu su vaikais dabar gali viską, realiai. Daryti jau tavo vaikai yra tokio amžiaus, kur tu jas gali bet kur imti, nu, tik ne. Taip. Realiai. Bet matai, kadangi aš turiu tą ribotą laiką per mėnesį su vaikais, tai aš jau atiduodu visą jiems. Tu kiekvieną dieną pramogų visokio, ne? Pridėlioji, tipo, šiandien varysim basiką. Šiandien šaudysim gyvulius. Varysim... Jo, bet taip ir yra, iš tikrųjų. Šiandien varysim basiką, tada dainavimo pamokos, tada dar kažką, tada norisi namie pabūdžinai. Visą dieną vakare kažką pasikuisit, pažaisiu PlayStation, galų galę su praniuku ten knygą paskaityti, tokį biškį režimo duot. Ir, blėt, ir išpuola. O kai vaikų nėra, tai pastoviai darbe. Užpjaunu. Darbu. Kaip norėjau po mamus išpjauti senį. Tokią nuotakytę buvo. Suturėjai, bet. Senu, kaip tu nenorėsi, žiūrėk, tu pabaigi. Euforija. Visi apsikabina, visi ten fainiai, samas dėkoja. Senė, aš po mamas norėjau užpjauti, nors namie per teliką, žiūrėjau, aš jau vienu metu 10 vakaro žadėjai sėdėjau. Žadėjai valyti efteriuką, su Andreliu būtum atvažiavęs. Jo, man Liepos vyrus rašo, senė, davai taksą imk ir 11:30 jau būsiu čia, bus mama pasibaigti. Ir aš jau sėdžiu. Blet, bet čia nesąmonė būtų. Ten vienas... Kokį nesąmonę būtų. Aš ir paskaitėjau, čia būtų nesąmonė, a ne. Ir lauki vieną patvirtinimą. Nes kadangi aistės nėra, o šią savaitę šuo pas mane, žinai. Blet, žinau, kad 9 ryto šūnį reikia. Baseinai, dainavimai. Baseinai visi. Dresūra. Tada mes dar kitą dieną tą podcastą su Jankevičiam filmavom, karočiu. Tai, blet, kokį galvoju nesąmonę būtų, jeigu dabar piščiau Kauną, pjaučiau iki 6 ryto ir atvaryčiau podcastas. Blet, kokį nesąmonę. Kokį pievą būtų. Pievą. Sen pievą buvo, kai aš atvariau į... Toliau pjautum. Atvarėme Kauną iš vakaro su Džiovaniu. Žiūrė, Atlantis prieš akis. Blet galvoja nesąmonė, jeigu čia nueit. Dabar šiai, taip. Dabar... Taip, išėjti stripaką. Nu. Ne, tai gubu, vedėjai, blėti stripaką. Pievų. Ne, nu ar čia labai blogai, nu biški džakuzį pakulėti, pasišildyti, kaulus pašildyti. O moks nėra džakuzį. Ne, nėra. Tik džadušas. Ką žmogui daryti, blėti, baltam žmogui ką daryti? Kaip išsimaudyti, normaliai panagas išsivalyti. Atvirkti. Pasipaikti. Ne, atvirkti. Dušė, tu taip varinam spraus kaip džakuzį, blėti. Primištam viski tam džekuzį geram. Nepabaigiau, dėl ko norėjau afterio labai eiti. Ai, beje, apie taksą, tai vienas krepšinio komentatorius atvažiavo į afteriuką. Tik į afteriuką. Krepšinio komentatorius. Na, nesvarbu čia, kuris atvarė su taksiuku į tą afteriuką ir gerai praleido laiką. Bet senė, pasibaigė, apdovanojame jau ten užkulisiai. Parein, kuro, ambals. Eidėjus, kurva. Natkės, blėt. Vienintelis likęs didelis vyras. Gerai. Jisai suskiai, blėt, atrodo. Pradžiu gau, kad vyras esi, bet... Bum, kažką. Bum, su ta ranka. Blėt, gerai, nu. Toksai. Merk. Blėt, žiūr, galvoja, kaip zavisti. O jis pasikūrė. Jau varlytė taip jau. Sasaka vieną atsisegus. Natkės to jau žiūri taip, žinai, kur išpaskas. Valdiukas irgi pareina jau. Dinatki Zaibis, jinai, blėt, išsibandė areną, realiai demuškė pasidarė. Prieš vasarį 14. Kurva, nežinau, per teliką nesim, bet kaip pakėlė iš tikrųjų arenį ten kojų. Jinai, ir šiaip visi tūsino labai. Džiovanis užkėlė su Satisfaction, blėt, visi ten buvo pasikūrę. Tada panelė iš Kauno rajono ir sen Jessica Shy. Blėt, tai su Augustė, aišku. Nu, Įlipa pakuždėktas, ane. Pizda, jos ne super žvaigždės. Bet žinai, kur jau super žvaigždės yra, kur apsirengus, atrodo, elgiasi, asistentų, blėt, gal 14 ten aplinkui, su kostiumai šokėjais. Žinai, viskas tokiam aukštam lygi. Ir toks, blėt, kai užlipo į sceną ir visi, laukia. Netgi būdavo, žinai, kur, mama, toliau matysite. Ten parodo ta. Jessica Shy, Natalija Bunkė, visi rėkia, kiti ten, žinai,
paklausim. Ne, playlistas buvo geras. Dabar bus jos 11, kada vasarį 11. Visi kas šitas, blet, man visi kas pasirodė, toj, visi kas pasirodė, arenas daro. Visi realiai. Bunkė, Jessica, Jarutis, Baumila. Bareikis. Nuliu padarys kažką. Bareikis. Visi areniniai performeriai, blet. Tai kaip jie nepakels publiko, žinai. Jo, sorry, ką tu norėjai sakyti? Nieko, sakau, kad 11 dieną man tada vasarinai turi savo kontą, kur taip, mes darėm su intervą, apie tai kalbėjom ir ne iš pačių labai pergino, kaip čia aš, ką čia, arena, taip ar panašiai, bet dabar aš manau, jai ja, jau mega išsipardavus ir įsivaizduok, jinai parsidavus arena yra, ant kiek yra, nu, taip, Matkė? Jo. A. Be... Vasario 11 bus arena. Vasario... Ai, aš gal 14. Noriu pasakyti, kad ar aš pasirodysiu vasario 11 arenai pas Natalį. Tau dar mažai tų arenų, blė. Man dar mažai. Trečių Žalgirio arenų per mėnesį. Nu. Ir iš vis tiks per savo Instagramą pardavinėjai bilietus. Ta prasme, nu ten ta reklaminė kompanija buvo neprasidėjusi, negal buvo 8 štukas. Bet matai, pirmoji arena. Ir Natkiai pirmoji arena. Nu jo, bet seni, vis tiek. Nu tai parodo, žinai, kas kad dar daro? Sisters on Wire dar irgi daro areną. Gabrielė Vilkickytė daro areną. Ta prasme... Jau? Jo, jo. Gabrielė jau daro. Matot, dabar žinai, kas dar daro areną? Šitie buvo dar irgi intervą, mes dabar darėm Saulės kliošas. Irgi. Kovo kažkada tai mėnesį. Kitiems metams Žalgirio arenai 25 renginiai jau rezervuoti. Gars. Vim ketvirtiem? Nu, šių. Muzikiniai renginiai. Vim ketvirtiem. Gruodžio. Gruodžio, man atrodo. Kasdien bus po koncertą, jo. Jasna. Kosmosėlis. Žinau, tai iš kur čia tiek lietuvių, blė, čia iš užsienio visi grįžti, žinai, kur vis dar Peterboro lietuvių galvoja, sėdi mešį, grįžti į Lietuvą. Čia... Nebūtinai visi soldautai bus. Bet kad ir 4 štukas jau, 5 štukas jau yra. Ne, nu, žiūrėkit, man atrodo buvo tas pats prieš pandemiją irgi, žinok. Buvo 2015, 2016. Jo, buvo irgi toks pat niuansas, kai atsimenu, jų bet kas darė areną, taip, bet, ką, bet kas, bet kaip. Tai manau, kad normalizuosis, stabilizuosis. Užsieniečiai kažkada atvažiuos. Minus, kažkam minus bus geriau, kažkam blogiau, bet aš visiems linkiu, kad būtų zaibys kalkitas šaipas, kol eina. Ir jo, ir žmonės tą gulai. Ir linksminkit žmonės, jeigu jam eina linksmins, jeigu tai pozityvų trūkų. Gerkit kokteilius, šokit, dainuokit. Jo. Kada, jeigu ne dabar? O dar turi Kerberdžio fainas laišką? Kažką atsimink, kai važiavom iš... Tu skaitai, blėt, laišką, kai rašė Kerberdžio fainą, kad negalėjo koncertą normaliai pažiūrėti. Blėt, ir... Gal, rasim, gal dar tą paskaitysim. Kas tam buvo? Nu, taip, atėjo moteris, nusipirko už 7-5 eurus biletą pirmoj eilėj ir parašė į Lietuvos rytą, kad negalėjo, blėt, džiaugtis, nes visi šoko prieki. Ir, ir aš, blėt, į apsauginį žiūriu, apsauginį sako, o ką aš galiu padaryti. Kur, nu, toks, kad parodo žmonių tokį neadekvatumą, blėt. Tokį nesupratimą, kur, nu, ar čia aš vieną durną, ar čia visi durni. Tai turbūt tu vieną. Jeigu aplink visi tave šoka, o tu vieną stovi ir galvoji, kad čia blogai. Atėjo iš galo, pradėjo visi plūst su kvapeliu. Ne, blėt, blaivus aiskirbėt, blaivus atsisės ir klausys, ką kastytis apie pienį vyną. Sustok traukinį. A, ir blaivus sėdėsi. Ir tu galvoji. Ne, jaučiu nebe, kažkur buvau linką nusimetęs. Jo, jo. Prolka. Jum dar jaučiu iš tos kartos, kur visi susikabino už parankį ir tiesiog linguoja. Ne, iš tos kartos, kur pirmas jos gyvenime koncertas, manau. Mes ir galvojam, arba tai yra... Tik dviejų rūšių žmonės galėjo parašyti. Arba tokia šiam metų moteriškė, kuri nu, nesigaudo vapšė dabartiniam pasaulyje. Arba kokių 40 metų, kur vyra turi biškį prie babkių. Tai perka brangiausias bilietas. Ja. Ir galvoja, kad viskas, jeigu aš sumokėjau 7-5 eurus, tai Kerbedis turi realiai sileis su linais. Ir man dainuoti. Pasikvies man ant scenos ir dar blėt pasirašyti ant pap. Aš atsimenu, blėt, kai Dua Lipos koncertas buvo, tai nebuvo žmogaus, kuris sėdėtų arenoje dabar. Tai dabar aš nusipirkęs net sėdimą vietą, žinai, visi žmonės stovi teoriškai viską užstovi. Nori sėdėti, eini į tą įstrižainę. Seni, nori sėdėti, įsijungi per teliką, sėdi ir žiūri. Nu, viskas. Nu, iš arti to pavos. Nesurasi. Ja. Gerai, nesvarbu. Gal dar pertraukas surasi arba... Jo, jo. Žinai, čia ne Kerbedžio. Tam ne Kerbedžio šventė, meilė šventė. Ne, ne, bet pats laiškas tai geras buvo. Ten labai gera nuotaika buvo. Parodo šitą. Žmonių, vat, lietuvių, kai kurių lietuvių, tam tikrų sluoksnių, bet supratimą, kas renginiai iš visų yra. Gerai, ne Kerbedžio, ne vyrų šventė, o moterų šventė yra Valentino diena. Jūs tikite sąžiningai kažkaip būtų nustebinti per Valentinkį? Ne.
Ne. Aš žinok, žinai kaip aš labiausiai pasakysiu. Nu, tai ką tu čia man sugalvoji? Aš labiausiai noriu per Valentinkę. Šventę. Nu, tai ką tu čia man sugalvoji? Šiais metais. Man padovanosi. Ką čia, kur eisim? Aš labiausiai nenoriu seniai, kad būtų viskas tas cheesy, žinai. Man tai Valentinkė visą laiką asociuojasi su raudonom plasmasinėm kažkokiam kėdėm, žiedlapiais, lievam taurėm. Romantišką dalyką, kas dar nėra nenutampytus ir nenuvalkytus. Šimts rožių. Nepasakyčiau. Radau. Šimts vien rožių, blė. Radau. Radau. Tik paskaitysim per laiškų gal. Jo, jo, pasilik. Pasakykit jūs man dabar Valentinkės dalyką, kuris dar nėra nenusmaukytas iki galo. Ne, BBS mano. Dar nenusmaukytas iki galo. Strauku. Šitoj, blėt, kamerai dar yra vienas šuvis. Taip norėčiau. Ką tu gali dar originalus per Valentinkę padaryti? Pasipiršti. Ble, čia pats neoriginaliausias. Čia gerai. Geriau sakom neoriginaliausias. Tai pliušinis meškinas, ane? Rožės. 400 rožių. Tas kur? 400. Raudonį. Koja užlengta, ble. Raudonį trūsą. Su jėdom giedram. Ryškiai raudonas, tas pačias rožės. Ryškiai raudonas rožės su tokį, ble, sviest papirį. Ir Kirilica vardas užrašyta. Agnė, Agnytė. Davilė, kaip tu, pavyzdžiui, šventi Valentino dieną? Švesi šiais metais? Ką dovanosi bernai? Blam, aš gavau praeitais metais originalią dovaną. Nu? Spėjau originalią tą PlayStation žaidimą It Takes Two. Tai man buvo labai It Takes Two, gerai. Bet ten apie skirybus, tu supratai žinutę iki galo. Bet jie nesustaikė ant galo? Sustaikė. Man tai viskas gerai. Sustaikė. Ok, žaidimas, kur dviese reikia žaisti, čia labai Cute. Labai, užskaitau šitą. Aš gelminiai padovanosiu Last of Us žaidimą, nes jinai sakė, pirmas žaidimas, jai labai patiko serialas. Dvi dalis. Serijos. Sako, pizda, jeigu tu žaisi, aš būsiu visada šalia ir padėsiu tau sprendimus priiminėti. Yeah. Gerai, galvoju. Moralinis palaikymas. Ir šiaip nėra sprendimų priimti, ten turi žudyti. Eini ir žudai į zoną. Ir kraftinį šyvus. Ta, kur po to gali klikerį pabėgti. Taip, viskas. Daug pabaigų nėra. Taip, jeigu stealth bus sprendimų, ką daryti? Bėk, nebėk! Taip, mes peržaidėm saistę, išėjo dabar tas naujas. Pagal filmą scenariją, ne? Jo, ne, jinai žaidė visas vietas, kur nėra zombių, tų klikerių ir štų priešų, o ir man perdodavo tada, kai šaudyt kažką. Ir tada aš jai vėl gražindau, tai toks gavosi, tipo, dviejų playerių žaidimus. Žinai, kas apie Valentinkę yra toks dalykas, pavyzdžiui, yra žmonių, arba merginų, arba moterų, arba vyrų, kurie žiūri Valentinkę su tokia ironija ir sarkazmu, tipo, ai čia lievai, ai čia šūda, žinai, oi tai čia dabar kaip visi. Ir niekada juos niekaip nešvenčia. Netgi niekaip nėra nei šventė, nei kaip visi, nei kaip ne visi, o tiesiog, žinai, ai lievai. Tai jeigu jūs esat, pavyzdžiui, tas žmogus, kuris nenori kaip visi, aš siūlyčiau vis tiek padaryti kažką kaip visi. Užsakyti viešbučio kambarį, tarkim dviese, tokį padaryti surprizą. Kad ir labai neoriginalu, bet man atrodo, tai taip nudžiugintų žmogų tavo. Kaip būna, blema, tas kaip Valentinkė, per Valentinkę eini, pažiūrėjau, esi nusipirkęs kelialapį tą druskininkį. Taip. Ir, blet, aš atsimenu, kažkada taip yra buvę ir tu sėdi ir... Žinai, kad tu kažkaip tai galvoji apie kitus. Va, jie nusipirkė Valentinkė jo, va, jie nusipirkė Valentinkė, o mūsų Valentinkė geresnė. Mes va, pasiėmėm su karštu patiekalų restoraną. Bet tai, nu, koks? Jo, bet aš tai tavo atsimenu. Visi atvarė švęs Valentinkė. Ta diena tu lyginį Valentinkė. Šiaip atvirai pasakysiu, aš visų švenčių nemėgstu. Nes man yra toks dalykas, kad jeigu kažkam tai šventė, man yra darbas. O vasarį 16, pavyzdžiui. Vasar 16, čia tokia yra gal... Jo, man čia šventė. No. Bet aš gal labiau kalbu apskritai apie visas... Žinai, kaip tu dirbi šventėse, tas pats kaip plėtė, aš jaučiu. Jeigu dirbčiau balionų pardavėjų, mane užpistų balioną, kaip aš, žinai. Tai vat lygiai taip pat... Aš labiau tau pirmadienis geriausia diena. Man yra geriausia darba ramiai. Pirmadienis, draugeliais. Daug meilų neatsakytų. Tenisas ramiai, blėt. Man turi būt kažkokia tai rutina. O jeigu tik tai šventė, balius mane išmuša vis laiką iš vėžių. Man atrodo, tada reikia kažkaip tai čia labai pasistengti. Reikia viską kažkaip čia gerai padaryti. Jeigu kažkas nesigauna, dar esi piktas. Ir dažnai per šventę, vietoj to, kad būtum linksmai nusteikęs. Kaip faina, kaip mes romantiškai sėdžiu ir pykstu, blėt. Blet, čia visi dabar taip pat. Žinai, štai va. Ką tie, ką šitie, oi, blet, rožių padovanoja. Žvengia. Jo. Ir tu jaučiu. Man padovanoja rožių bent kartą.
Blėt, okei. Gal reikėjo padovanoti. Žinai, kas man jėkinga, mes šiandien splanavom filmuoti Valentinkę iš anksto ir mes visi jodais drabužiais apsirengėm. Kaip susitarė, blėt. Aš dar šiandien rengiuosi. Gal čia kažką raudonai apsirengti? Žinai, man čia raudonai rengtis, blėt, kažkai mėgsti. Galvau, merčio jau kažkokį, bet pilkas, bai, nakvai, nenori šviesos, nori tamsos poros. Mum Valentinkė, va, asociuojas, blėt, su juodu džemperiu tiesiog. Ponios ir ponai, New Crush internetinė parduotuvė ir fizinė parduotuvė su fainiausiais pardavėjais. Pardavėjomis. Nu, atbūtų, nenorėjau sakyti, kad galim išskirti. Pardavėjais, konsultantais. Pas mus svečiuose Valentino dienos progai artėjant, siūlo pasirūpinti savo grožių ir dovanomis. Savo antros pusės grožių. Irgi antros pusės, kas yra teisingas. Žiūrėt ką, nėra geriau iš viso, man atrodo, per Valentinkę. Tiesiog galite, nustokit, žinai kaip čia, vytis gal kažkokio tai restoraną. Likit namuose, užsisakykit New Crush produkcijos ir darykit vienas kitam grožio terapijas ant veido, ant kūno, kaukytės padarykit. Paskui spa namuose pasinuokit. Paskui išsimasažuos, vienas kitas, žinokit, nepamatys geriausiai. Vynogių įsidėkit, jeigu plitelis nubirėjusis, kurias atmatė tai kažkur. Rožis žiedlapiukų. Jo, rožis žiedlapiukų. Ir dar ten turėjo kažkas ateit nufotkinti jų. Nu, mama. Šiandien prikrovė New Crush'as mums įvairiausių lauktuvių, tai Pas mane yra Flower Mist Sensory Hair Fragrance. Tai yra plaukų kvepalai. Jeigu tu išeini, pavyzdžiui, į lauką, per pasimatymą, šauni ten cigarečiuką, įeini atgal į tūliką, čiukščiukščiukšt ant plaukų, nebekvepia kotletais, žuvų, lideką neįsigeria, o jeigu įsigerus, tai gali pasikvepinti ir kvepinti. Gėlytėm kvepėsim, kvepėsi gėlytėm. Toliau tikrai, matėt, mes nesikė reklamavom ir pasakom apie Tarik Sontro geriamas tas piliulis, kurios skatina ir gerina plaukų augimą, regeneraciją, tai čia yra šampūnas, lygiai panašiai su tom pačiom medžiagom, tik tai jisai pilinamas yra ant viršaus stimuliuojantis šampūnas, Tarik 2 stimuliuoja jūsų plaukų augimą nuo pat šaknų. Čia Organic Pharmacy retinolio naktinė kaukė. Blet, tos kaukės kaip yra seruminė, kur tu čiukš, čiukš, čiukš ir tokia atrodo plėvelė padengia tau veidą, ryte atsikeli, kai tu prausies veidą, Tu jau tik kaip nueina jo, kaukė. Šitą tokį. Jo, tokį. Ir tarp kitko, po serumo, greitai mantelio, kad čia nestinka, po serumo, aš visą laiką dar ant viršaus tepuosiu šiaip ir kremą veido, tai va čia va, yra labai geras ir drėkinantis, jautriai odai reikalingas, stiprus kremukas. Nu, stiprus, aš turiu minį stipriai drėkinantis ir raminantis jūsų kūną, tai jisai vadinasi Real Aqua Balancing Cream. Jeigu jau tepat kremą, jeigu jau tepat serumą, tai neužmirškit pastepti ir pakiams. Iš tikrųjų, mūsų jau nuo 30 plus reikia pakių kremo tiek vyrams, tiek moteriams ir čia yra labai That's geras right. Yoik Organic Hydrating Smoothing Roll-on Eye Serum. Tai irgi serumiukas. Čiaukš, pasitipi. O kalbant apie kaukės, kaip kad Songs kalbė prieš 2 minutės, yra, tu žinojot, kad plaukų yra repair kaukė. Plaukų kaukė. Yra, tai, jo. Tai užsidedi, nebeselektina. Ir naktį apiplėši banką. Ir nebelužinėja plaukai. Jau yra toks mokslas, kad gali plaukus, kad nebelužinėja. Aš tai esu girdėjęs jėkingas istorijas, kai mergos skundžiasi, kad užsidėjau kaukę ir 5 minutės sėdėjau dušė, laukiau, kol kaukė tą susigers. Nu taip pavargau laukti, nežinau, ką veikti. Žinai. Dušė, nežinau. O jūs žinojat, kad pavyzdžiui, New Crush yra naujas brandas Aquel, korejietiška. Ne, nežinau. Termokosmetika. Termokosmetika? Jo, aš dabar žiūriu viską, kas korejietiška yra. Squid Game pradėjau, dabar Physical 101. Korean Mom. Physical 100, nežiūrėjot per Netflix'ą. Taipo, surinko krūčiausių 100 sportininkų korejai, ir kuris iš jų pats glavniausias. Pirma užduotis buvo ant turniko iškabė. Kaip šūliai penktai klasės. Ir šimtą? Bet aš įsivaizduoju, sunki naina. Ten ir vyrų, ir moterų, ir vienus jėdukas. Ir aš kažkaip statyčiau, kad tas jėdukas limė. Man labai man toks niu. Korejietiškas senė tas pasimatymų šou buvo labai gerai. Jo, tai Inferno. Inferno. Jo. Tai yra korejietiška produkcija, ta Aquel. Korejietiškais ingredientais. Pizia. Tai čia, jeigu šitą kremą tu jau pristatė, ar ne, Rolandai? Šitas labai vadina. Matau jau tą pasimt. Korejietiško street foodą, pažiūrėkit, yra labai daug kanalų, kur dar. Gerai, bet kalbam dabar apie Jo, tai pavyzdžiui, va čia Aquel turi, kas čia buvo? Čia ne, čia šitas bus pabaigai. Tai vat pas mane rankos yra žemio rykštingumo, pH lygį balansuojantis gelinis prusiklis. Šitus. O pas mane yra pagrindiniai essentials, visi vitaminai, kurie yra reikalingi moterim. Nuostabus daiktas. Ir drėkinanti ir balansuojanti dulksna.
Jautrai odai. Viską akvelo parodyt. Paskutinis, skin boostas, jie irgi iš glow fixo, kurį mes ką tik čia... Nuliuką paspaudė, odą pradeda švitėti ant boosto. Kai dabar toksai oras, labai svarbu yra savo odą maitinti ne tik iš išorės, bet ir iš vidaus, suteikti į reikalingų vitaminų, elastingumui, šviesumui ir kad nebūtų tokia jautri ir sausa. O ar yra nuolaid? Man atrodo, visi laukia nuolaid. Laukia, dar nepaminėjau, man atrodo, bestsellerio mūsų visų čia mėgstamiausias dalykas, Self-Fusion C, padukai, kur ištraukia ir jie jau yra su medžiagom, miseliniais vandenukais ir visokiais drėkinančiais. Pincetuką pasiemi, nusivalyti grimui, makijažui. Šiaip po dienos dulkės. Oda jo nusivalyti su miseliniu vandeniu. Su tokiais padukais labai labai patogus daiktas. Nereikia ten pilsti, traukti šimtą daiktų, paėmi, šiuk, visio. Čik, ir dar anakiu gali palaikyti. O nuolaidos, ar yra? No, yra. Of course, kad yra. Vėl tie 15 suteiks 15% nuolaida visam New Crush asortimentui. Nuolaidos nėra sumuojamos. Kaip echo pasirinkti. Turi pasirinkti. Arba renki, jeigu žiūrėk, dabar yra vėl tie 15, yra 15% ir šiaip yra produktui 3% nuolaidą. Kurią imtum? Vėl tie 15. Aš irgi. Geriau gaunas. Nes jen, tu arčiau podcast'o būni. Atrodo, kad su mum prie vieno stalo sėdė. Dievulis padės. Kitą dieną geriau bajeruosi, būsi pozityvus. Yeah. Gražus. Jo. Šiaip aš, ne, visgi siūlyčiau imti tą didesnį nuolaidą. Jeigu paskaičiu. Jo, geriau imkit didesnį nuolaidą. Jeigu 10%, tada imkit mūsų nuolaidą. Jeigu yra 3%, kažkam imkit 3%. Jeigu jau yra nuolaida, vadinasi ir taip. Asmeniškai nepriimsim, jeigu ne mūsų nuolaidą. Žodžiu, bet jeigu bus 3% nuolaida, tai mūsų nuolaida ne. Veiks, žinau, jo, tai, bet gera naujiena yra, tai jeigu ant produktai iš vis nėra nuolaidos, tai mūsų nuolaida veikia. Taip. Valio. Ačiū, New Crush. Žinai, kokį būtų geriausia valentinkė, blėt, išsiųst savo mergas, jom nupirkt kažką, tegu jos varo. Ir mes atskirai pašvestume valentinkę. Taip kaip nori. Su džakuzi, blėt. Man tai eik, tu lempą. Tokį lempą būtų, blėt, varyti stripakų. Šeštą rytą grįžti. Ne, lempą. Šampė už 300 eurų pirkti tokį lempą. Kurva, ne, vapšė nesąmonė. Aš kažkai atsimenu, valentinkė man susimešė, kurva. Tokį lempą. Su kurvom, eik, tu baig. Kurva, baig, blėt, egzotinė šakėjo. Ne, kurva, ne taip pasakiau. Baltarusijos palaikymo komandą. Pasakyt gal. Nes mes šiaip esam number one striptizo šokėjai podcastas. Jo. Tik dar nedarėm nei vieno segmento, bet mes taip. Ne. O kodėl mes darysim? Darbe klausos. O negali negyvas eteris padaryt striptizo šokėjų čempionato? Ne, tai viską mes galime. Uždarų durų. Uždarų durų. Mūsų kliūtis yra tik tai mūsų fantazija. Mūsų kliūtis yra tik mūsų namuose. Mūsų kliūtis yra tik dabar Paryžiai ir va, čia, už 200 metrų. Tai aišku, kad galim padaryti. O kas, tu teisėjimo ar būt, ar žiūrovų? Kuo? Aš manau, kad yra trys kategorijos. Stulpas, privatus ir džiakuzi. Trys. O laisvoji programa? Ne, reikia vieną nugarai, vieną kojom ir vieną bicepsai. Hebra, turi būti laisvoji programa. Turi imti užduotis iš Strongman Competition'o. Jo. Turi bačką atnešti. Padėti darnam bačką atnešti. Jo. Alaus. Šampės bonkė atnešti. Alaus ant galvos atnešti. Jo. Lab dance'as turi... Jo, kuo ilgiau šampės laikysi. Tada senė aukštin kojom turi kuo ilgiau kabėt. Jo, jo. Yeah. Aš pasikabinu aukštin kojom ir turi iškabėt. Kai... Yra Paulas, yra yeah. privatas ir yra ne, taip, vonioj. Nu, turi būti. Tega, žinai, ta... Yeah. No. Namų darbas. Žinutė, kad būtų. Namų darbas turi būti. Laisvoji programa. Tada kažkokia parodomoja spec programa. Aš tai norėčiau vertinti vienišių grupiai. Stripak šakė. Individualiai. Ir pačios tvarkos. Pačios tvarkos, viskas. Prisižiūri savo. Jo, visi rubeliai, jų pačių pačių. Gerai, o dabar rimtai. Ar yra Lietuvoj, Davilė, pagūglink, striptizo šakėjų čempionatai? Ar yra? Man atrodo. Blet, sen, aš šiaip matau dabar galimybę normalią. Padarytumėm jo. Tik tai bičiam, aišku. Įėjimas tik tai bičiam. Kodėl? Nu, kad... O moterim stripakas? Ne, tai moterim stripakas yra vasario šitas... Kovo 8? Su fantazijom yra stripakas. Aha.
Tu, matai, nebuvai toj laidoj. Pala, mes turim šiandien fantazijas, ne? Taip. Mes reklamavom, yra specialus Magic Mike'o seansas vien moterim su vyrus striptizu. Tai va, viskas. Jom moterim pasirūpinta. Dabar mes biškį kartais ir apie save turim pagalvoti. Okay. Čia blėt, iš biškį primena house party, žinai. Nupirksim tris prosecco, apelsin sultį, tai padėsim. Dabar ką kepam? Žinai, kur ką kepam? Blėt, gal šonkaulius, gal ten nėriukų. Keturiom mergom dvi šantos bankės. O ką mergus valgys? Ką mergus valgys? Tai vištas. Sen, čia legit, blėt. Paimėjau su vaikais dešrelių. Mes susisieksim su keliais striptizo klubais ir pažiūrėsim, ar yra individualių asmenybių tenai ir ar nori tapti Lietuvos striptizo čempionėm, pavyzdžiui. Viskas. Ir... Seni, fantazijos.lt remėjas, pagrindinis prizas dvi štukos, penki štukos eurų. Ir darom, čia dalyvaus... Čia... Ir stipendija mokslo. Ir stipendija. Ir darysim iš skirtingų miestų. Ir... Darysim internetą. Ir darysim gali dalyvauti ir kitus. Vakarai prieš vakar. Seni, atviras Lietuvos. Gali Baltarusijos, gali nacionalinis. Gali Rusijos, gali Vokietės. Ne, Rusijos negali. Na gerai, ne Rusijos, bet su neutralia vėliava, gali. Negali. Be vėliau. Na gerai, Rusijos negali. O Baltarusijos? Gali. Pažiūrės. Matai, turės užpildyti anketą. Jeigu pasipriešinimas... Tenisą gerai loši. Jeigu pasipriešinimas režimui tipo, bus deklaruotas raštu, nepripažįsta, tada gali. Ne, Krymas kieno, paklausiu. Krymas, Žyvė Bilarus, ten visi tie. Ta palikim, tą lygą. KHL'ą palikim kitam kartui. Dabar... Gerai, aš už sen. Gerai, dabar... Padarysim castingą čia studijoje, Andrelis pasirūpins. Yra sofa? Nu. Ne, tai čia kaip nereikalingi talentai šiandien. Mes tiesiog sus video ir mes sėdėsim ir praleidinėsim. O profai ar ne profai? Visi, ne? Atvirš čia. Visi, gali Davilio. Nebus dviejų kategorijų, tik jeigu profesionalai galvoji, ir mėgėjai. Jeigu Davilio galvoji, kad aploš kurią nors iš Atlančių šokėjų, tai prašau, dalyvau. Bet jeigu po to tavo savivertė kris, pamačius, kaip skiriasi na profesionalį, tai čia jau tavo problemai. O, žinot, kur Amsterdame yra Moulin Rouge'as? Kaip jisai vyksta? Ne. Ne. Jūs vizuojat, kas yra Moulin Rouge'as? Žinom, tas malūnus. Amsterdame yra lygiai toks pats, tik tai viskas vyksta Red District ir ten viskas yra su mylėjimais, fokusų šau su vaginomis. Mylėjimais. Ir jie vaidino, pasimylėjo. Kažkada Panevėžį, senė, dabar prisiminiau, kažkada per Valentinkę Panevėžį vyko sekso šau. Kažkokiam kada sekso šau. Panevėžį? Ne, Vilniuje. Ai, Vilniuje. Vizuoj vyras su Panevėžį. Mėgstynių kelias. Išlindis biškito bau. Man pasakojo labai ryškiai, kaip viskas buvo kažkokiam klubelį. Ir čia dar buvo prieš kokį 7 metus. Tai dabartinį Panevėžį dar gražink 7 metus atgal. Ir sako, į aukso amžių. Jo, atėjo merga su bičiu. Nu, tikrai ne Panevėžiečiai buvo. Iš Vilniaus gal, iš Kauno, žinai. Ir pradėjo ten tipo kažką, pis nusirenginėti. O vien bahūrai beveik sėdi, žinai, taip, nu, žinai, kokie ten bahūrai, blėt, sėdi, tai bahūrai. Na taip, taip. Bahūrai, tai tikrai žodžio prasme, blėt, sėdi. Ir pradėjo merga čiultam bičiui, tada tas pasiguldė, pradėjo pizdalai, tu kurva pizdalyza, blėt, kurvai koska. Sėdi, sako, jam erekcijai dingo, blėt. Jie visi taip heklint pradėjo, blėt. Jisai, aš nežinau, jis turėjo būti išgėris kokią piliulę, blėt, avdruk, žinai, bet jam, blėt, dingo reakcija. Lyžiai išsiplėtė buvo. Seni, jis supisa visą tą šau, karočiu, tiesiog heklindami, kad jis pizdą laišo, blėt. Ne, kam atrodė gera idėja daryti, kad Panevėžys pasiruošis yra sekso šau, blėt. Žinai, seni, dar ką galėjo padaryti? Padaryti sceną, kur tipo step mom ateina. Žinai, pagal visas palikti, motinų pysi, blėt. Motinų, blėt, svarbiausiai. No. Tai, blėt, ten aš esu kažkada tai vedęs. Čia buvo pirmas ir paskutinis, man atrodo, Panevėžio sekso. Vyko, žinai, kur pramogų bankė, gimtadienis buvo 10 ar 15 ar 20 metų, vieniems iš pardavinėtojų, reiškia, prekiautojų čia buvo masažai kažkaip taip, sekso žaisliukai ir prekės, vieni iš pirmų parduotuvių. Nesakysiu pavadinimą, visi tikrai žino. Visi žinom. Antras Senė. Po fantaziją. Jo. ir buvo, tipo, reiškia, renginys, ten beveik visą dieną, gal nuo 3 ar nuo 4 dienos iki vėlaus vakaro. Buvo atvažiavę tie vat šou pasirodymai, kažkokie graikai, dar kažkas. Ne. Nu, sekso šou pasirodymai, tipo. Buvegėjai.
Ir buvo seni keli, reiškia taip, konkursai. Vienas iš jų buvo striptizo šokėjos, mergos, turėjo šokti striptizą ir paskui eiti per salę ir rinkti lipdukus. Žmonėms buvo išdalinti lipdukai. Papasakos geriausia dar. Dar daug galės jau žmonėms. Padaryt gulgobą nesuglaudus lūpų. Be rankų, be kojų klyną atidaro. Upa. Ir jos pašoka, seniai, ir eina per salę, per visą tą pramogų banko, tą didžiulę salę, taip žinai, ir jos rinko žmonių lipdukus. O lipduką galėjai užklijuoti bet kur, kur nori. Jeigu tau patinka, klijuoji popą, jo, ant grinai, papą. Grinai, ant kaktos, blėti. No. Tokį, žinai, reikia striptizą šakėti. Man... Papai išvirkti. Ir seniai, ir jos okay. ateina, o aš turėjau kaip vedėjas suskaičiuoti lipdukus. Sen, ir tada ir lupti turėjo. Ateina ir nus čia 1, 2, 3 suskaičiau. Tai palauk, vaikelis, sak, skaičiuok visus dabar. Ir čia, sen, wow. visur iškujarinta lipdukais ant nuogų pūčikų, sen. Aš atrodėdau kaip stripako šokėja per kalėdų laikotarpį, kaip Maroko lipdukas, kur va valgai mandarinas ir ant savęs klyvojai, nes nebėra kur dėdžiate. Ir dar vienas buvo, galima buvo laimėti sekso žaisliukus, bet reikėjo tipo tą sekso žaisliuką, žodžiu, parodyti, kaip giliai tu ten gali suvalgyti. Tai aš šitą, okay. matodo, esu pasakojęs. Ne, ne. Ten vienas po kito, ai, vienas sekso žaisliukas buvo, tipo, tu turi parodyti, kaip panaudoji sekso žaisliuką, tai gauni dovanų. Ir buvo BDSM žaisliukas, reikėjo kažkaip čia spinelius užspausti, tai ten merginos nesipartas, seniai. Tai tiesiog korsetą savo atlinkė, parodik. Aš sakau, aš nelabai tik tai žinau, kaip čia... Duok čia, blėt. Nelabai. Palačiai, kurčius. Laimis paaiškai, atsistojęs, nelabai mes čia žinau. Aš nelabai žinau, o kuris šis spinelis? Kur jau irgi atsisėdys kažkur laukia. Nelabai mes čia žinau, kaip tais papai. Pirma kas ir pakės. Ir... Pirmą kartą stripakį. Va tokia va, tipo yra tokia didžiulė senė stora, joda dešra, ir užduotis ją įsidėti į... Kruinis vėdras. Senė, ir ateina tokia jau profesionalesnė, vyresnė moteris, senė, jinai įsistato tą dešrą, va tai va. Čia kardu reikia. Kardantu, jo. Ir senė bando įsistatyti ir neina. Ir jinai taip baksna per viršų ir priekiniai dantis įlūžta į vidų. Pasakosi šitą ar ne? Ne. Kažkur? Ne. Pasakosi. Gal ir pasakai, blėt. Ai, ir jinai tik tai išspaudžia, ten viskas sueina į vidų, aš, blėt, žiūriu, suprantė, o salį žmonės nesimato, tai ten scenos, ir aš tik pamačiau, kad dantis įlindo, zik, tik tai kraujukas, jinai šam ištraukiu, su dantim atgal atstato ir šypsosi, kad pavyko, o čia visur kraujas jau bėga, blėma. Uf, ir aš toksai, jėga, fainai, bampi, taką, sveikinam, jūs laimėjai. Nuopai, nuo vakario salės tos, žinai, iš 3 metrų. Atsimenu, man tada, nu, ilgam buvo atmušę iš vis, bet kokį norą, bet ką daryti. Tai mes dabar, kur buvom Marokė, ten buvo toks Maroko šou, jeigu yra keli restoranai, kur 9 valandą išbėga dvi su žvakiai įdėm tokio man galvos ir šoka ir, nu, ir visą laikį išlaiko žvakės, žinai, toks, nu, bliūdas, blėkštė ir žvakės. Ir dar dvi išbėga, kurios... Lempas. Lašo, papų. Jo, jo, tas pilvo šokį šoka, bet, blėt, ne kiek pilvo, kiek papų šokį šoka, tikrai. Maskatuoja. Ir mes žiūrėjom dieną prieš tos video iš to restiko. Ir ten prifilmuota, ten tipo jos eina ir ten už papų babkės kišo eisti. Plėsa, kaip nemandagu kišti už papų pinigus. Ir galvo, jo, jo, čia nesąmonė, negerbė. Bet po to supratom, kad jos ant to, jom to ir reikia. Dabar esmė, jos pačias prieina, žinai, kišti. Ir tik šau prasidėjo, matom jos prieinos, tais papais kišt, aistė sėdė, davai, įkišėm ir mes turėjau ten 40 marokietiškų, 4 dinarų, dragmų. Padavau, aistė, sakau, tu įkišk. Aistė pasiėmė tokią, jau rodas, susižiūrėjo, akim susimėsgė kontaktus, turim nufilmuotą idėją, istoriją. Parodė ir jau prieina ta, blėt, o figūra, nu seni, ta prasme, papai, real, dar klausiu vaistą, sakau, ar realus papai, ar tai, nu, jau tas, kur neskiria, blėt, žinai, jau. Ne, nu, aistė, kartais, atsiprašau labai, aistė, o čia tikri ar netikri. Kartais sunku pasakyti, kai matai, kai matai, ir matai gali pasakyti, ir dydį, ir tikrumą, ir gali netgi iš medžiagos kokios. Prabą, manau, seni. Ja. Tu tai jau... Gal ir galėjau pasakyti. Ja. Tai daviau aistę, aš filmuoju ir prie tą moteriškę, jai idėjo ir
jinai dar ten prieš kamerą, žinai, pas, yra pas mane highlightus, karočiai, jeigu norės patikėti. Kiek kartų žiūrėjai? Vis kart. Ir, blėt, jinai tik nuėjaistė, blėmba, kaip smagu iš tikro, kaip smagu iš... Ir aš taksė, jėp. Bet tu man aiškini. Iš tikro. Tu man aiškini, kad ir moteriai smagu, blėt, už papuškį. Taip, taip. Ir va, čia... A tu nesakėjai, kad tu žinotą maistyti, kaip smagu už trus užkišt? Blėt, man už papus smagiau užkišt. Spėjau. Nežinau, aš šiaip už trus niekad nesuškišt, už staniko esu, bet, nu, blėt, yra kažkoks toks tipas. Smagiausia. O tau, Davilio, ne faina tau, jeigu bernas užkišu babkis? Žinai, kada ir smagiausia. Imk 100 eurų, spirk kažkas. Žinai, kada smagiausia tripako šakiai duot pinigus? Po darbo jau, kai būna. Po darbo valandą? Po tavo darbo. Davilio, žiūrėk. Šiaip, off topic klausimas. Jeigu, tarkim, prisimink savo dienas, kai buvai single, ne, ir, tarkim, nuvarai pas kokį bičią, ten, kur, su kurio ten 3-4 kartus mateis, permėgi su juo. Vyliai bėga per akis, tarkim, dabar matau. Ir randi, ai, ne, pas save pasikvieti, iš ryto atsikeli, jo neberandi, bet randi 100 eurų ant tavo staliuko padėti. Kaip tu reaguotum, pavyzdžiui? Kokie tau jausmai būtų? Bet jis tau parašo, tipo... Jo, jisai, tipo, ar kaip priko, ar nepriko, bet jis toliau su taim surašinėja, tipo, geras vakaras buvo. Jeigu to bičius tiesiog paliktų už gerą vakarą, jis žino, kad tu ne eskortas, ne kažką, tiesiog bičius tau palieka ant staliuką priešeidamas 100 eurų. Kaip tau, kaip moteriai, kokia reakcija? Jo, kokia tavo reakcija būtų? Nu, man tikrai žiauriai nerūpėtų, naudočiau to 100 eurų ir viskas. A ne? Taip. Va, blėt, zaibis. Sau ar jam batus nupirktum? Prasme, gražintumėm tą šim, eitum, kviestum taksą gražinti? Ne, jeigu žinočiau, kad man palikta, tikrai naudočiaus ir džiaugčiausi. Va. Suprasčiau, kad mes neturėsim vaikų ateityti, bet... O tau rūpėtų, ar jūs dar susitiksit ar nesusitiksit? O ką man reiktų daryti? Tipo, aš tai labai... Ne, šiaip įdomu. Nu, aš tai labai... Man tai čia legit klausimą. Vat man labai įdomu... Aš norėčiau, kad man paliktų. Jo, seniu, tai labai... Tai būtų geriausia. Aš labai norėčiau, kad mane pavalgydį vakarienę pastytų, išpistų ir nebepaskambintų daugiau. Aš tai to norėčiau. 100 eurų paliktų. 100 eurų paliktų. Išėjtų nakui, kad išlydėti nereikėtų. Kur atsikeli, blėt, ir dar šunį išvedo. No. Žinai, šunį valgyt pridėta. Vau, wow, blėt, vau, wow, kaip dar pakartot šitą patirtį, blėt, pasi... Ant dantų kofėje vadintusi. Jo, po pagalbę. Jo, po pagalbę paliktų. Aš manau, kad žmonės per... Vat, ko aš labai labiausiai, blėt, nemėgstu žmonių, kurie... Nesugeba padėkos priimt pinigais, blėt. Žinai, kur, tipo, aš tau jaučiuosi skolo. Kaipa, tu man padarai kažką gero, aš tau duosiu pinigų už tą gerą, blėt. Aš tau... Ne. Vakar mušiau tave, va 100 eurų ir niekam nesakyk. Ne, išpirka. Ne, čia kitas dalykas. Išpirka. Išpirkt kaltę, vat kaip, blėt, vaiko gimtadienį atvarai ir pato duodi babkių, va, nusiramink aš tu babkių. Ne. Bet jeigu jūs, blėt, kažką tu žmogus padėjo, gerą padarė, ir lietuviai tie yra, oi, ne. Nuodus iščiūtų. Jo, kur man, tarkim, kažką, žinai, kur, va, čia, ten su Vespa, tarkim, mane, kur nors prigėsau, kažkiam kaime atvaro žmonės, oi, čia tuoj atvežtau tą detalę. Buvo man, kaip aplink Lietuvą žem, ten Bartuševičiai reikėjo detalę, žinai, nebeužsikūrė Vespa. Per paras organizavo, atsimim Palangoje. Atsimenu. Jo. Atvažiavo ir, blėt, tu skolingas, žmogu, duosiu aš to pinigų. Ne, blėt, sen, dabar aš blogai jausiu. Žinai, paimk tos pinigų, ne. Ir būna vieni žmonės, kurie pamiršk, man smagu buvo padėti, o kiti, žiūrėk, pravesi mano dukrai vestuvis ir būsim atsiskaiti. Kai kurie žmonės neadekvačiai savo pagalbą vertina su jo. Kažkokį, kaip krikštatėvis, kur dypa, aš tau padėjau, tai galbūt kažkada po 2 metų aš tau paskambins, gal nepaskambins, bet gal paskambins po 2 metų ir tu man padėsi. Aš nenoriu būti skoloj dabar, blėt. Jo, tu man paskambins po 3 metų, žiūrėk, man čia reikia dabar vestuvis pravest, blėt. Jo, už tą detalę, kur 20 eurų kainavo. Ne, jeigu negali, sakyk. Ne, tai taip ir sakyk, kad negali. Aš tau padėjau. Tu dar dabar Palangoj sėdėtum, blėt, jeigu ne aš. Toks, kur
yra dviejų, sakau, dviejų žmonių. Tie, kurie tikrai, ne, tipo, jiems smagu padėti, bet man nesmagu, kad man jie padėjo. Ir yra, kurie, aš tau padėjau ir tu man kažkada padėsi, bet, blėt, nedekvačiai turėsi padėti. Bet aš manau, kad mes diskusiją turėsim įdomią komentaruose šitą temą. Ar parašykit, kaip jūs įsižeistumėt ar ne. Nes čia, jeigu tau palieka, merginai palieka babkių, kaip tiesiog dovana, ant stalo, man atrodo, turi daug sutapti visokiausių kitų dedamųjų dalių. Žinai, turi būti vakaras labai geras, turi kažką apie tai pajokaut gal, žinai. Nu, vat, pavyzdžiui, Nes manau, kad būtų labai daug kursai, nu, aš blečia kaip kurva dabar. Ne, tai, tai aišku, ir tie, kas, tos, kas taip jaustusi, jos turi priežastį, ta prasme, yra ir kita pusė, bet jeigu pažįsti su jauna mokytoja, žinai, kur, vat, tu bendravai su jauna mokytoja, kur, nu, jos neturi pinigų, nežino, ar čia jų pašaukimas ir pažįsti tokią gerai laiką praleidį, nuvarai pas ją. Nu, ir tu žinai, kad jūs nebūsit, bet nori žmogui padėti. Nu, ir palieki šimtą euriukų. Ne, bet taip, tai čia kaip pašalpa, tai taip tai įžeistų. Man gerai. Iš tos pusės. Tai tavęs neįžeistų, jeigu tiesiog bičas, kai va, prikolo, blėt, paliko ačiū už gerą vakarą. Ant kosmetikus. Ne, tipo, bučinį, va, bučinį ant servetėlės. Nu, žiauriai priklauso, bet taip, kaip aš įsivaizduoju, aš, tipo, jo, tai aš sakau, plona riba, labai daug yra. Yra labai plona riba, kur tai yra appropriate. Ne? Čia yra kulminacija šitas. Tai kaip visas dėstymas iki tos kulminacijos priklauso, ar jinai bus bloga kulminacija, labai bloga, ar jinai gali būti labai juokinga, ar nublečias ten taip yra. Jeigu paliek, jeigu paliek 100 eurų, kas ant čia? Ai, ten veidų dabar nėra ant eurų, ne? Ne, veidų niekur nėra. Princo Čarlzo nebent dabar. Jeigu litais, tarkim, palieki 2 litui ir Maironiui į bybį burną nupil. Ir taip, ačiū, tu suprasi už ką. Žemaitai. Žemaitai. Už jaurą. Už litą, ble. Wow. Eikti, nu. Ne, nu, blemba, mane striptizo klube, va taip yra, tipo, aš ėjau į tualetą ir mane kaip, tipo, apraučino kaip šokėja. Bet, nu, jis nesusimaišė, o bandė... Aš iš tikrųjų ir buvau šokėja. Ai, tavo dėmesio patraukti, ne? Jo, tai man, tipo, tada jau buvo įžeidimas, kad, tipo, aš nestriptizo šokėja. Mm, nu, blėt, jeigu... Ne, tai būna, žinai, žaidimas, kai kad nors kreipėsi, aš dažnai būna kur nors, jeigu, kad ir vyresnės moteris, sakau, mergaitės, būkit geros, padėkit čia. Mes ne mergaitės, žinai, tai čia priklauso nuo paties žmogus, bet aš manau, kad labai plona linija yra palikti pinigų, nes įsivaizduok, jeigu žmogus dar tikisi kažkokio tai, pavyzdžiui, antro, trečio pasimatymus, tai, o tu taip, nu, bams, palik. Guli, pasuotus. Davai, ačiū. Naktį man dar rašai. Ką tu čia, čia palikau 100 eurų to. Na. Ne, už vyną. O jeigu, pavyzdžiui, atvarai pas ją, išgiria jos vyną ir palieki 100 eurų. Už vyną parašai. Nu, blemba, jeigu nelaiko manęs bomžiukė, tipo ir dėl to patinka. Nu, gerai, supratau. Blet, čia tas toks. Blet, slidus laišką kažkokį juk turėjo manęs su pinigais. Kažką turėjom, jo, kad paliko pinigai. Pervesk. Kažką turėjom, man pervesk atrodo. Mano ten kažkam, kad... Ai, apie tą, kad mano buvusį galiko balsą pakeitė. Ne, ne, čia kitą. Kaip nuo manęs, blet. Ne, čia seniai. Ir kitaip, ir panašiai. Žinok. Nu, kažkiem pasižiūrim. Skandalistai, blėt, pas mumis ant stalo. Vandalistai. Žasai. Žasai, čipsų žasai, blėt. Mums tie čipsai jėga. Atsimint, kaip buvo didžiausias skandalai, Lietuvoj žasai darydavo didžiausias skandalas. Dabar Cebilas, Zopas. Dabar ir bečiazai, ir skandali. Prie stalo. Prie stalo sėdi skandalistai, blėt. Gerai. Kas čia yra? Lietuviškos etnos... Čiazas mum primena tiesiog, kad vasarį yra ne vien valentinkė, bet yra ir vasario 16. Kaip pasakytų kazėnaitės, nepriklausomybės diena. Nors iš tikrųjų tai yra nepriklausomybės atkūrimo. Taip, ne. Ne. O 11 nepriklausomybės atkūrimo. Gerai, tai kazėnaitė gudės. Maladėts ir už penktoką. Gerai. Tai silo Čiazai išves vasario 16 su išradingai. Jų reikiniu, išradingai, su etniniais lietuviškais skoniai. Nu, kuris pirmas? Kaip žiūrėt, medkirčių varžybos. Tikrai lietuviški cepelinų skonio čipsai. Sonkus, matau, dažniau gauna dovanų iš remėjai. Jis žino, kaip dėžės. Taip, rolkai asistentai atidarinėja. Man aš pats atidarinėjau. Taip, viską rolkai. Šaltibarščių skonio. Cepelinės. Ir koinytės, žiūrėkite, dėlės. Ahujem, baltos koinės.
Cepelinų ir šaltibarščių skonių. Tikrai lietuviškas čipsų rinkinys iš čes.lt. Ir man vis tiek neaišku, kodėl putės ir neatsiunčia mums skonių. Pakaštavoti. Ble, aš turiu namie, bet... Jau, aš irgi turiu namie, gali putį pakaštavoti, bet aš noriu čipsus. Ne, aš turiu putės namie... Noriu palyginimą daryti. Putės skonė čipsus namie, bet jie jau ilgai stovi, gali būt prasmirdė. Sena putė. Kaip po klubelio visą vakarą. Gali negauti to tikro eksperienso. Putės. Tarukštelė. Jo, gerai. Šviežia, gera. Gerai, cepakų skonio. Ragaujam. Čia Žislavai. Tikrai lietuviškai. O kaip, pavyzdžiui, jūs vasarį, tu kalbėjom jau, vasarį 16 didelė svarbi šventė, kaip jūs švenčiat vasarį 16? Su lietuvišku maistu, istoriją pasakojam vaikam. Lietuviška atributika, vėliavos, ženkliukai, piešimai vėliavom. Jeigu geras. O tai gal mes padarom vėl vasarį 16 podcastą, vasario, kada čia katedros, 14, okay. 13, išeis į vasario 13, dabar darom valentinkės, o vasario 13 padarom lietuvišką podcastą. Dviesi, va, vėl. Pasikėsim nainių vėl, padarysim. Istorijų. Pažinėkėsim. Žinai ką, apie dar ir gyrėną. Davai, nes tada kalbėjome apie karalių Mindaugą, dar kažką. Ble, čia gera idėja. Geras. Airitas man duos knygelę apie Darių ir Girėną ir pašnekės, nes jie labai įdomus žmogus buvo Darius. Abudu įdomus buvo. Ne. Tepons irgi. Ne labai. Ne, ten seniai buvo kaip Kevinas Hartas ir blėt Dwayne The Rock Johnson. Labai du skirtingi žmonės. Tai šituose renginiuose galite grįžtant prie taškučio, aptarsit šitą vasarį 16 dieną. Labai gera idėja, tikrai padarykit būtinai. Manęs nebus, tai visą mėnesį čias primins apie Lietuvos valstybės atkūrimo dieną, lietuviškos tradicinės etinius skonius, tai yra šaltibaršiai, cepelinai ir viskam su kodu VTP čias.lt svetainį jūs gausite 20% nuolaidą, tai užeikite čias.lt. Pasižiūrėkit, kokit norit įsirinkti skonio. Mes rekomenduojam jums šiandieną šitos gražiai supakuotus etninius. Įsigysite su 20% nuolaida, vos įvedė kodą VTP. Ir vasario 16 dieną valstybės atkūrimo proga, nevaikiški lietuviški grįžta. Tai jie buvo turbūt kažkur tai pasitraukę, reiškia, ne, buvo išimti iš prekybos. Tai šiaip tai yra vienintelį lietuviški čipsai, ne? Taip. Ja. Lietuviški. Ne, yra dar vienas. Yra. Tas toks, jau stukas kur. Jau yra? Ne, nebėra jų. Nebėra iš tiktuką? Ištumė, išrinkas. Suvalgė. Kramtė. Nu. Šiaip, vasarį 16, ką aš dar mėgstu veiks, vis tiek vakarėjus rodo kokį nors įdomią dokumentiką. Per LRT, pavyzdžiui, čipsiukai, lietuviškas, etnoskonis, bėmėmėmėm, mėgmėmėmėm, arba į svečių šiaip nusinešti. O, vat, atsinešėm. Tu genutė cepelinų sverdė, aš tau žiūrėk, kokią atnešiau. Tai šiaip paragavus to. Aš dabar skridau į, nu, blėti, 10 kartą sakau, bet skridau į Maroką, tai oro uostose yra kaip prie suvenyrą. Taip pat čia, tai jau gali skrisdamas į užsienį jos pasim kaip suvenyrą. Turi spalvėlę cepelinų skoniam. Bairis šiaip geras, ne? Traškučius, kadangi mėgsta ir valgo visi, o cepelinus, kai iškart taip žmonės bijo ir kartais kreivai žiūri, čia, kad supažinint cepelinų skonio traškučių atvežti. Super, ačiū čias.lt. Yra įvairiausių kitų skonių, paragaukit. O laiškai. O dėl tu jį? Laiškai, aš jau atsidarė šitą laišką, esu Dovilė. Apie laiškus. Na kągi, pradedame. Sveiki vyrai, Dovilė, Rokelė. Standartiškai geras podcast. Galvoju, parašysiu, nes iš esmės su nieko apie tai ir nepakalbėti negaliu. Tai čia labiau terapija bus, sau. Esu ištekėjusi jau 4 metus. Kuienas? Kai tas laiškus man taip gerai klausyti. Personežiuk, kur jis prigalvoja ten tų balsų, blėt, minčių, ten tokių visokių pridėjų. Galvoja, skambaliuoja, blėt, viskas įfaitė. Esu ištikėjusi jau 4 metus, kartu su vyru jau 6. Per visą šį laiką kartu visada turėjome sunkumų su seksualiniu gyvenimu. Tiesą sakant, taip niekada nesupratome iki galo, kas ne taip. Bet seksas buvo plius minus porą kartų per metus. Automatiškai su šituo atsirado mano asmeninis nepasitikėjimas savimi, kadangi iš karto galvojau, jog su manimi kažkas ne taip. Atėjo diena, kai pratrūkau. Pasakiau, jog noriu skirybų. Noriu skirybų ir nors viskas buityje tiesiog puiku, tačiau jaučiuosi... Žmonės laiko savyje, žinai, blėt, tu bazarink. Na. Eik, žinai, pratrūkau. Jo, nu čia, blėt, čia moteriškas yra tas, kur aš nieko nesakysiu, bet kai mane užpis, aš tada pasakysiu. Tai tu išėsiu sakyk... tiesiog. Jo, tai tu... Sakyk, dar ne kai užpiso, o tu sakyk, kai jau jauti, kad kažkas ne taip. Ir tada sakyk. Ta pačia diena.
Nu, arba spręs kažkaip tai. Tai kodėl, nedarai. Kodėl mes dabar... Bet čia ir vyrai, žinok. Ne, bet čia ir vyrai. Vyrai, aišku, ir vyrai. Nu, bet... O ką, vyrui nereikia sekso, tai ką, jis dročina tiesiog. Ne, tai ne, aš... Jeigu du kartus. Aš nesakau, aš tik sakau, kad prieimas prie problemos yra biški kitoks. Mes, blėt, gal dažniau duodam supras... Ne, moteris duoda supras, bet iki galo nepasako ir tu tada kaip vyras... Ai, čia gal, gal nuotaikos nėra ar kažką. Žinai, tu kažkai, ai, gal čia pasakė kažką, pajokavo. Mes, jeigu kažkas pas mumis blogai, mes pasakom. Bet mes nenorim to spręsti, mes tiesiog pasakom. Žinai, kur, pavyzdžiui, jeigu aš kruoju iš knos, aš aistai pasakau, bet negydytai. Suprantys, kur aš pašnekėsiu. Gal praeis, blėt. Aš nieko negydytai. Gal praeis. Jo, gal aistas, žinai, blėt, man kraus bėga. Aš, žinai, kaip, nepadėsit, kad čia, blėt, aš dėlus kažko susakymais, bet, blėt, nu, irgi daug dalykų nutyli, bet faktas, kad čia, vat, neišeitis. Ir kuo toliau tu labiau supranti, kad, jo, reikia viską išbazarinti. Ir gal net ir padės, senik. Ja. Žinai, aš tikiu to placebo. Aš, senik, jeigu pasakai, kad iš kitos kruojo, reikia iš tiek palaukti 5 dienas. Ja. Truk, blėt, sustarkys. Aš turiu vieną pavyzdį, kuris visai neseniai buvo su fotkinimu. Visada pas mus buvo saistę problemą su fotkinimu. Žinai, aš nesupratau, kaip ją nufotkinti reikia. Ir pirmus ten, blėt, kelis metus nuvarimo į kokią Veneciją. Aš atsimenu, ant tokio tilto nufotkink mane čia. Gerai, aš nufotkinu, blėt, gal 50 fotkį, žinai. Paduodu jai, pažiūriu. Nu, gerai, ačiū. Sakau, kas yra? Ne, viskas gerai. Sakau, kas yra? Perfotking. Ne, man tai viskas gerai. Aš tiesiog blogai atrodo. Žinai, to nėra to šneki. Nu, ir aš matau, kad kažkas, nu, tipo blogai nufotkinu. Jinai, bet jinai negali paprašyti tiesiog. Nes tu jau stengiasi. Jo, ir tipo nenori manęs kažką įžeist. Ir... Po dviejų dienų kokių, o tu gal čia, aš nežinau, čia gal, aš čia taip rodo fotkės, kaip reikėtų būt. Dabar Marokė, nufotkina šia, tu gali man padaryti per vidurį? Jo, galiu. Bup, nufotkin. O, gerai, viskas, blėt. Va taip, su vienu sakiniu išspręsta problema, nervus sutaupyta, tas neišsišnekėjimas, bijojimas įžeist kitą, blėt, partnerį, stabdo mūsų nuo dalykų išsiaiškinimo. Tiesiog kartais, blėt, trys sakiniai gali išspręsti problemą paprastai, negu marinavimasis, užsisukravimas, karočia, ir tas palikimas ateičiai. Žmonės nesupranta, kad jie gyvens visam gyvenimui. Santykiai yra tam, jeigu tu pradedi gyventi su žmogum, tai turi jau nu, pradedi vis tiek. Tu matai galutinį tašką, kad kartu numirsim arba kažkuris mirs. Žmonės dar gyvena ta, ai, aš, blėt, man nepatinka, kai man pisa protą, aš nenoriu pis protą. Tai tada nebūk kartu, tada būk atskirai. Aš dargi dar kitai pasakysiu, žinai, moteris, jos gal turi intuiciją ar supranta. Supras kitokį dalyką. Vyrai neturi, blėt, intuicijos. Nei noro. Na, žiūrėk, aš turiu minėti iš tos pusės, kad vyrui reikia pakartoti du kartus viską. Blet, jeigu aš pirmą kartą, aš gal ir išgirdau, bet aš nedarau, vdruk čia pasidarys savaime, taip, ten padaryk ten arbatos, arba dišnieš kažkas šiukštis, aš toksai... Skrolinu ir žiūriu šiukšlės pačias išsineša. Oba, viskas. Ir, bet nereikit. Blėt, va tas reikimas, žinai, tas reikimas mum atvirkščia duoda funkciją. Jeigu reiksi iš kart, kad kodėl šiukšlės neišneštas ir aš tada reiksiu, kodėl indai, blėt, nesuplavo. Taip. Žinai, tada iš kart gynybinis. Tiesiog reikia mokėti, prieiti, pasakyti, žiūrėk, vantelį, būtų labai zaibys, jeigu šiukšlės tiesiog, blėt, tu apsimtum išneškas dvi dienus šiukšlės. Viskas. Hmm. Jo. Ir toks, kur, blėt, man taip logiškai paaiškini. Žiūrėk, pradeda, jeigu tris dienas neišnė šiukšlį, pradeda smirdėti, blėt, ar tau zaibys, nu, smirda šiukšlį. Man tai šiandien dar geriau, seniai, aš šiandien pažiūrėjau. Ar tu nori, kad aš nešiu šiukšlės moteris? Ne, tokį dabar tai paaiškinu, tai aš, ne, tai jo, aš išnešiu vis tvarkui. Reikia jo, tiesiog pakirti, pavyzdžiui, man būna, aš irgi tik stingiu tą maišą, tai trauk kažką, aš toksai apsirengiau, išeidinėjau, jėva pastatė, šiukšlės priveido man, išneši, gerai. Gerai. Viskas. Nu, aš nešu, tai no. Viskas. Nėra klausimo. Jeigu norit kažką, kad padarytų, ne minčių galia siūskit arba tempykit. No, va, davai maišų, vyras iš. Tai pažiūrim, kas čia... Ne, tai jau nebeįdomu, einam per kiekį. Ir išsiaiškinu problemas. Tai aš pasakiau, jog noriu skirybų. Ir nors viskas buityje tiesiog puiku, tačiau jaučiuosi lyg prarasdama gražiausius savo gyvenimo metus gyvendama celibate. Šiuo metu man 33, o moters metuose tai pats gražiausias žydėjimas. Pritariu, blėt, pritariu. Kągi, tuomet ilgas pokalbis ir išpažintis vyras prisipažino, jog turi fetišų, dėl kurių jam labai gėda ir bijo man pasakyti.
Nu va. Nu va, vyreli. Keturis metus termozis. Nu kur, nu tai nahu ženijas tada na. Su žmogum. Nu juk tam ir apsiženė, kad jau vis šiknas viens kitam laižytume. Yeah. Tik tai su tuo žmogum tik tą gali juk ir daryti. Tai nesakyk, blėt. Eik tu, nahu, aš nesuprantu. Aš, pavyzdžiui, norėjau, kad man iši užsidėtum tokį guminį bybį su diržu ir... Tu mane daužytumė vėl. Nu gerai. Algi, jeigu tu gali, ko tu nesakyti. Tu algi, ką aš žinau? Algeli. Aš tą diržą jau seniai nusipirkus, bijojau tau pasiūlyt. Tu turi tą diržą? Jo, aš turiu tą diržą, nes aš mačiau kokias tu fotkės skrolinį ir aš norėjau to per gimtadienį padavnot, bet bijojau. Kur žinai, sėdė algelis. Kaip gerai, ne? Dviesi esam vat kartu. Vyras pripažino, jog turi fetišą, dėl kurių jam labai gėda. Pareiškus, jog bet kokiu atveju kelio atgal jau nebėra, jis prisipažino, jam patinka persirenginėti. Vadinasi, cross-dress. Spider-Man'o tikiuosi. Kuomet vyras mėgsta nešiuoti moteriškas pėtkelnes, aukštakulnis ir be viso šito visapusiškai atsiduoti moteriai. Ne. Nu, sen, jeigu iš kitos... Eilinis daktas. Jo, jeigu iš kitos pusės... Narys, ir man mergina prisipažino, kad turi fetiš... Nu, kokiu tu fetiš turi... Man patinka, man juodi pisa. Nu, čia tai jau... Aš jau nebepadėsiu. Nebent, blė. Tai šiandienis nenori. Blackface'ą daryti. Su batų tepalu, blė. No. Ir ausis baltas. Ir dar bybį, blė, tie dainis. No. Ne, tokį fetišą aš... Nu, moteris turi... Moteris laisvai gali. Gerai, ofkė, kaip tu, norėtum, kad tavo vyras turėtų tokį fetišą, kaip tau? Ne, tai čia neklausim, ne, ar norėtum ar nenorėtum. Ar, jeigu yra. Ar tu embraceintum tą fetišą? Nu. Jo, manau, kad... Aišku, blėt. Tai aišku, blėt. Ten, jeigu aistė norėtų su mano triuskis vaikščiot po hatą, tai tik dėkis. Tai ir vaikštų. Tai tik dėkis. Ir vaikštų. Ar vokiesi, kad su mano kojiniam, tai 100%. Ten, su visko mano vaikštų. Pasakysiu taip. Akmuo lyg nuo širdies nusirito. Nu, blėt. Pagaliau. Nu, blėt. Tik tiek tu supratau, nori. Jog visi mano įtarinėjimai, nepasitikėjimas savimi ir dvejonis buvo neteisingi. Ar buvo lengva priimti šitą? Nebūtinai. Bet aš supratau, jog jeigu noriu padėti tašką santykiuose, turi būti tikra, kad tai teisingas sprendimas ir išbandyti viską, kas mano galėje tą sprendimą pagrįsti arba paneigti. Įsikalbėjus iki galo ir supratau žmogaus vidinę kovą, supratau, jog šioje situacijoje geriausia, ką galiu padaryti, tai parodyti supratimą ir palaikymą. Ir vis tik, jei man trukdys, tik tada padėti tašką santykiuose. Važiuojam pirkti aukštą kulnį. Taip. Abudu sprendėm, kurie seksi, kurie ne. Žiūrėjau, Mantelė, žinai, kaip jaučiu, kaip jie pirko, tipo, vaikštą po aukštą kulnį, tas prieina žiūri. Man šitie gražus. Man šitie gražus. Labą dieną. Tie raudoni norėčiau. Sau. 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 Keli, o kokia išmėra jūsų? 46. 46, jo. O turit kažką transvestitam? Žiūrėkit, dabar tokių neturim, bet turim biškį tokį ružavumą. Į žmoną, į vyrą, vyrus. Nu duokit į ružavumą. Į ružavumą. Žinai ką? Aš nesidėsiu man kulnai skaudą. Užsimesk mūsų pėdą tą patį. Visi. Pasimatok ar patogu. Žinokit, mano vyras, pažiūrėkit. Nu, bet žinokit. Ir vyrelis tada. Ta, ta, ta. Nu, ta, ta, ta. Jo, ta, jo, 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 jo. Sen kaip tigras, blėt, jaučiausi pirmą naktį. Žodžiu. Nusipirkom pėtkelnes, suknelės jam. Visa tai nesibaigė drabužėliais. Atsirado tikrasis submissive ir mistress žaidimas namuose ir buityje. Nuolatos? Esu garbinama kiekviename žingsnėje. Indų namuose nebeplaunu, prie puodų nebestoviu, orgazmus gaunu per pusryčius, pietus ir vakarienę. Atsirado namuose harmonija visais klausimais. Tuo tarpu turėjau terpė išsisakyti ir savo fetišus, kurie vyrams nebūtinai lengvai priimami. Gavau supratimą ir palaikymą, kad vyras pasakė, niekada negalvojau, kad gausiu laisvę būti savimi. Mažiausiai, ką galiu padaryti, tai suteikti laisvę ir tau. Nahui, tada juk išsiaiškink prieš veselę. Kodėl moteris apie savo fetišus neparadė? Kodėl? Ir aš sulaikęs kvapavimą. Jo, tokių fucked up fetišų turiu. Taip.
Tai va, labai viskas gerai baigės. Kur tavo? Kur pasakyk, aš duos palyginimą. Su kraštu norėjau jo koją. Tai pakišai patraukime, o dabar pati, blėt, ne... Darjūkis, čia santechnika, Ukmergės gatvė. Tavilė, parašyk, Emilą, sakyk, kokie tavo fetišai. Su foto, kad... Ir atsius savo fotkės. Fotkės, tarp kitko, nuo šiol yra privalomas, blėt. Jeigu rašat Emilą, kad patvirtinam autentiškumą, turit fotkės jūs, blėt, visada. Jeigu rašat, susikišau kažką, tai parodė. Ir fotkė. No, ir fotkė. Nes mums komentatoriai rašinėja, feikas čia ne feikas, mums reikia nuotrauką. Ir mes tada galėsim jūs apgrįti. Mes fotkės niekam nerodysim, tikrai ne. Žinom, dar ne vienos neparodėm. Ir ne vienos nebeturim. Mums, kad geriau žinoti situaciją. Viso to moralas, ogi atvirumas nuvers kalnus gyvenime. Ir kalbu apie visapusišką atvirumą. Kiek savo, tiek savo mylimam žmogui. Fetišų pasaulyje yra lygiai tiek, kiek ir žmonių. Visi jie labai individualūs. Tad palinkėsiu visiems išklausyti savo partnerį, klausyti savo širdelės ir gyventi darnoje. Meilės visiems. Nuo širdžiausi linkėjimai. Ir... Ai, gerai. To bu la. Jo. Čia yra tobulas... Pirmą kartą su laiminga pabaiga pas mūsų. Jo. Aškas. Su bloga pradžia ir laiminga pabaiga. Jo. Nežinau. Bet jau... tas vyras man akysi, tegu nesirodo, blėdė. Ne. Save nusižeminti. Bėdikas. Ne, ahujienai. Kakauju. Ahujienai, kad surado ahujienai, kad žmonės su bobu suknelė ir vaikščiai. Kad kartu gali eksplorint ir pažint viens kitą. Eksplorint po sijonu viens kitą. Man žinai, koks seksualiausias video yra iš vis pornūko pasaulyje, kai rusų, blėt, rusų porelį išvarė Tailandą, pasiėmė šį meilą ir pisasi, blėt, trysi. Ten gal kiek minučių yra toks video. Blėt, galvoju, aš norėčiau tokių santykių, blėt. Išvarai Tailandą, pasiėmė šį meilą už 3 eurus ir pisiesi, blėt, kaip išpratėjo. Ir grįžti ir toliau eini į ofisą dirbti, blėt, eini savo dalykus daryti. Va čia va yra, blėt, nu va tos paros nieks nebeišskirs jau. Žinai? Jo. Čia atrodo, blėt, pobūt. Kartu viskas, nusikaltimą padaryti. Jo, jo, jo. Žinai? Bonnie ir Clyde'as. Jo, forever kartuosi. Bet faina, dabar triusikais gali keistis. Jie ten, tai labai smagu. Dvigubai daugiau įsivaizduok triusikų, jinai dabar gali turėti. Blema, man toks fetišas, kur jau tikrai hardkoras, kur sunkiai susitaikyčiau, bet ne dėl bjaurumo, tiesiog, kad nepajėgčiau. Tai prisimniau dabar, kur, nu, būna ten per Instagramą parašo, ten gal norėtum ten tą ir tą. Mhm. Tau parašo? Jo. Kodėl tau rašo, žmai? Tiesiog, ar čia moters gyvenimas toksai? Moters gyvenimas. Ai, čia moters gyvenimas. Spardyti kiaušinius aukštakulniais. Negalėtum. Praaiškit. Aš irgi ne. Aš galėčiau. Nežinau, aš bijočiau, kad kažkas, žinai, tos baltos agytės ant krūmų, kur būna. Ir tokias, kur prienki kokį 10 numėt ant žemė. Ja. Ir spraginėjai. Aš bijočiau, kad su kiaušas taip pat. Man, jeigu sproks kiaušas, tu būsi tas žmogus, kur tu turi ambulanciją iškviesti, nes jis pats jau nebeišsikvies. O gerai, o moters fetišas, jeigu yra kažkoks, kas moters negalėtumėt patenkinti per kokį fetišą. Aš tai negalėčiau nieko, kas skaudėtų daryti. Aš dabar paskutinį mačiau, kai su... Kad tau skaudėtų ar jiems. Jai. Su kercheriu, senė, vadžindžią skalavo. Ir man, blėt, senė, man atrodo, kad nupjaut gali klitoriuką. Ne. A ne? Ten, ką per pornuškę daro už pinigus, ten, jeigu moteris vaidina, kad jie zaibys, tai nebūtinai jie zaibys yra. Ten toks labiau šok vėlgi. Bet skaudint fiziškai būtų, nors jeigu tu matai, kad žmogui patinka, kažkiek galima. A ne, nu tipo, jeigu patinka, blėt, per zubus. Slepinti. Kad per zubus. Na jo, man tai atrodo nieko. Man išmatus, jeigu reikėtų valgyti jos, man tada nepatiko. Jau čia visa kita, riba, ne? Nu, ta prasme, ne, griežtai. Ne, nes... Niekada, ten niekada išmatų nevalgyčiau. Ne, bet čia burnuoj pamalt. Niekada pizdos nelaižyčiau. Man aš prieš brūkštų. Raudona linija. Seri, pizdą laižyti. Plaunyti raudoną. Vuuu, blė. Tas pas, kai šūdų valgyti. Lygiai tas pas. Ne, kurva, panevežys, nako. Mušt, gerai, muštai. Kodėl ne, jeigu prašo. Jeigu jie zaibys. No. Su kapada. Bet jeigu, žinai, tas, kur... Ką prisišnekėjo. O jeigu tas, kur smauk mane, kol biškis sąmonės neteks ir tada greit atleis. Ačiūkink, jo. Bled, ne.
Ne, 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 aš po to, aš nenoriu su stojaku aiškintis, blėt. Mentam. Mentam, kur dar raudonai žandais na Viagras, žinai, kur atvaro raudoni žandai. Jūs laiškį paskaitykit, ką jinai. Aš šį vyną išgeriu. Tik ko draugė negyvė. Ne dėmes. Ir su treningais. Jo, jo, stojakas, raudoni žandai. O tai pastovė. Aš šį vyną išgeriu, nekreipkit dėmes. Mes žiūrėjom filmą su savo... Jo. Pasakai taip, jo, žiūrėjom filmą dabūtę. Ir... Farai atvažiuoja. Ir o gali... Su kamerą jį. Gali, ja, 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 gali. Viešas asmo. Viešas. Gali, gali. Ir tada kažkaip tikriausiai per ilgai tą pagalbę palaikiau jį ant galvos. Jo, ir jinai man sakė, aš tik tai užsnūsiu, tu man iškart ja. Palauk. Pakelk. Jo. Rankšlis ryštis. Palauk. Ir aš... Aš... Ir aš... Ir aš... Ir kaip jinai va čia guli. Aš jai patokiam negaliu žiūrėti. Gal iš Ir tada jau balkonė. Pajautintas. Bet tai tikrai... Aki, madelį, kur išlygiai. Madelį, kur iš... Bet tikrai negyva, ne? Gerai. Mes to kokaino biški paragavom. Jo. Jėsi paragavom. Galvojam, mūsų metinės galvojam kokaino šausim. Man draugas iš mokyklos organi. Aš kaip tikėjai buvau Red Bull'o davęs du atsigertis, jinai tik miego norėjo. Aš dar tų melinųjų tablečių išgersas. Nuo spaudimo, kur sako. Išgersas. Nuo smegenų veiklą. Sakau, aš tavį kišiu. Širdžiai padedu. Kišiu tokį juodą bybį turiu. Jis sako, ne, sako, aš tau duos viagros. Nu, tai išgeria tą viagrą, akis taip, aš galvoju, kai gerai yra. Ir aš dar tą, žinau, tai iš pienio žiedą užsidėjęs parodyti jums? Ne, ne, nereikia. Nu, prinugaras, prisekti ir lencigėlis. Žiedukas toks. Per kaklą susekti. O kaip čia, gal, o jo, kur, kada čia rodysit? Jūs parašykit man, žinote, aš pažiūrėsiu, ką čia rodysit. Oi, blėt, gerai. O kaip problema bus, reikia jūsų nuomonės. Gerai, nuomonė, tai mes jau galim duoti. Ką jau ką, bet nuomonė, tai tikrai galim duoti. Šitą turim. Reikia jūsų nuomonės? Po pirmos dvi. Čia dabar atsiuntė ką tik šiandien? Yeah. Gerai. Wow. Nu gerai. Pataikė. Duodam nuomonę. Sveiki vyrai, geras podcastas. Žodžiu, kadangi patys supras negaliu, reikia jūsų nuomonės. Daug galvoja rašyti ar ne, nes vaikinas dažnai jūs klauso. Tai gali būti, kad supras, kad čia apie jį. Žodžiu, esmė yra tame, kad mes 12 metų... Ką reiškia, pala, dažnai klauso. Tai arba klausai visą arba neklausai. Arba neklausai. Arba... Kas antra, kas antra. Jo, kas antra. Ai, stonks yra... Ne, neklausai. Praleisi. Praleisi, stonks kurva yra. Jo. O, su Bartuševičiu. O. Tikiuosi taip ir liks, blėt. Tikiuosi, kurva. Kurva mažiau to negatyvo. Blėt. Grįžo. Kurva. Eina parašysiu, kad daugiau nebežiūrėsiu, blėt. Gerai, šitą nežiūrėsiu, gali skaityti. Jo. Esame 12 metų kartu, turim du vaikus, sutariam tikrai gerai, seksas taip pat puikus, nu galbūt dažniau galėtų būt. Man kaip patinka žmonių laiško kriterijus visą laiką, vis būtinai kaip pavalgydinti, seksas yra, žmogus dirba, negeria, nerūko. Jo. Problema dabar. Žodžiu vis gerai. Kadangi po 12 metų noris įvairovį, nusipirkom pabandyti viagras. Mums po 2-8. Suprantama, kad jinai kenksminga, nenaudojam Kokio dažnai. Kokio kurvo kenksminga, blėt, sen. Nuo kada Viagra kenksminga? Ne. Tik... Jūs, blėt, pala, aš esu kažkada šitą sakęs. Einam į tūsą, pasiėmėm bonkę vyną. Viagra, karočiu, kai išsibandė Viagra, nu, visi žino, kad ji buvo išbandyta ne erekcijai, o kraujotakai pagerint. Gerai, nesiginčiu. Bet kitų dalykų. Nesmė. Jo, ir erekcija pasirodo, hujena. Šalutinis poveikis, jo. Tada jie išbandė ant moterų ir moterim Viagra sumažina mėnesinių menstruacijų skausmus. Vyriška Viagra. Ta prasme, kraujas geriau teka. Vieni pliusai. Ir ant tiek jie nebekišo pinigų į moterišką tą, į moteriškus tyrimus, kur sako, mes trilijardus uždirbsim iš vyrų, mums net nebereikia šitos jo. Rinkos, bet šiaip netgi moterį galima imti Viagra per mėnesinės, kad, blė, žiūrėkit, neprimkit už grįną pinigą, pasigūglinkit. Aš nenoriu, kad... Bendraukime LT, tu čia. Jo, kad nebūtų, aš nenoriu teisiškai būti atsakingas, bet
galimai moteris gali imti Viagra per mėnesinę, sumažinti mėnesinį skausmą. Galimai. Kiek geras vaistas yra? Galimai. Nusipirkom pabandyti Viagras. Mums po dviem, bet šiaip, jeigu darysi tokius sprendimus, turit pasitart su gydytoju. Taip. Būtinai, nesumanim pasitart. Ne nuomonės klausyti viešos. Mums po dviem, aštuoni. Suprantam, kad nu, jinai yra kenksminga, nenaudojam dažnai. Dar sekundę, jeigu tu jau perki Viagrą, tu jau pasitarėjai. Nes be recepto neparduoda. Tu jau turėjai pasitarti. Mes matai iš Rusijos. Nebent ten libanietiška kažkokia tabletė Viagra. Skelbimuose. Nenaudojam dažnai tai po pusę tabletės, kad ilgiau nebaigtum. Nu, žinoma, man tai tiko. Ne, nuo to Viagra. Ne, nuo to. Su kuo jie domėjo? Blet, rimtai su Kaune, blet, su Akropolio vadybininku, blet. Viagra yra ne tam, kad nieko bendro neturi su baigimo greitumu, blet. Viagra yra su atsistatymu. Kad taip pat daug greičiau atsistatai tarp kartų. Ir stajakas. Ir stajakas. Kraujotaka, geresnės padavimas. Su manim pasikonsultuoti. Įsirovė. Ja. Tai žodžiu, matyti jinai netaip išsireiškia, aš kaip suprantu, kad ilgiau stovėtų, gal čia norėjau parašyti. Apie daug dalykų kalbama. Nes moteris nesprantu, kuo skiriasi, kai nusileidžia bis ir kai baigia. Tai čia tas pats, ne? Ne. Ne, galima... Nebaigti ir nuleisti. Galima baigti ir nenuleisti. Galima su nepakeltų baigti. Jo. Fucking preaching to the choir. Čia kunigui pamokslą pasakai. Tačiau vieną rytą. Apie daug dalykų kalbam atvirai, žodžiu. Tačiau vieną rytą pasiskolinau jo mašiną. Nieko neįtardama sugalvojau išrinkti šiukšlės iš mašinos. Norėjau padaryti staigmeną. Vis norėjau visą mašiną iškinest visą. Aš norėjau jam pasimti telefoną. Norėjau jo žinutės pratrinti mils nebereikalingus. Galvoju padarys tai. Norėjau nuotraukas sutvarkyti. Su į folderius nuotraukas norėjau sudėti. Kur galvojai, kur šeima. Recycle biną pažiūrėsiu, ar išsitrynęs. Nes užėma daug vietos. Pasirodo. Susirašyti kažkie bobų screenshotai, instagraminiai. Bairiukai ten jų visi. Taip, lygioj vietoj. Prigavau lygioj vietoj. Aš pati va taip nustebau net. Jo. Šokė. Nu, jinai žodžiu, neįtardama sugalvojau išrinkti šiukšlės iš mašinos. Norėjau padaryti staigmeną, tačiau staigmeną jis man padarė. Berenkant šiukšlės tarp jų radau sulankstytą Viagros pakelį. Šiukšlį rinkt nebaigiu. Įsikišau tatušę sulankstytą pakelį į kišenę. Grįžtų namo. Tai palauk. Tai tu norėjai surprizą padaryti. Tai tu mašiną pabaigti tvarkyti. Ką tu dabar problemas eini? Dabar nuėjo kitos problemos. Bet aš nesuprantu, kur problema, kad rado panaudotą pakelį. Taip, parodo, kaip moteris moka, blėt, susikaupt. Tai nori, kad pabaigtume padaryti. Susikaupt ir sutvarkyk vieną dalyką, tada į kitas prie. Aš tai turiu, jau dabar turi paaiškinimą. Nu, davai, sveikyk. Bičas nenorėjo ant jos išsibandyti Viagros, jisai ant savęs išsibandė. Jisai padročino, ne, nu, paragavo pusę, kaip veikia, ne, kiek kartų, pavyzdžiui, gali iš eilės pastatyti. Tada paragavo visą, po kokių dviejų dienų, pažiūrėjo, kaip visą matau, veikia. Stavęs, tu savo, taip, nu čia kaip su grybais, ble, tu nepisi visos porcijos, tu keli kartelę, pažiūri, ai, va tiek va veikia taip, kiek veikia taip. Man užtenka ketvirtuką, ble, va, kaip bitė, va. Kaip bitutė užsikūrė, blėt. Žinosiu, vat. Aš tai žinau. Amžių sporius, čia daug niansų. Čia asmenybės testas, blėt. Perenkant šiukšlės, tarp jų radau sulankstytą Viagros pakelį. Šiukšlių rink nebaigiau. Įsikišau tą tušę sulankstytą pakelį į kišenę. Grįžtų namo, patikrinau, ar mūsų tas pakelis dar yra stalčiui. Buvo. Turėjo būti likę pusę tabletės iš pilnų keturių. Nėra. Ponas dar saldžiai miega. Aš jam kurvas, patašė, blėt. Atsikelia, kas, Marija, kas, blėt. Kas, blėt, mašina tavo tvarkiau. Blėt, tavo, man. Vyrelis miega. Miega, šaunuolis. Jis gudročis kurvas. Ar tave turėčiau vadinti pislūnų geriau? Skit, nu, tu vyru. Nu, tikrai. Kur tu pririjas, tu tablečių, su kuo pisaisi, greit sakai? Tas miega, aš pa... Blet, nu sen, nu ką,
tas miega, aš galvoju, einu mašiną sutvarkysiu. Kol miega, šeštą rytą atsikėliau, nesimiegojo. Na, grįžtų. Pasiėmiau jo telefoną pasišviesti. Ir man žinutės atsidarė kažkaip. No. Aš, ne, ir bardačiokas atsidarė. Aš jo miegančią ranką paėmiau, uždėjau ant piršto. Piršto atsirakinu. Atmerkiu. Pasišviesti. Atsirakinu. Sėl, prašau, leisk. Blėt, ponas dar saldžiai miega, prikeliu, paklausė, nenori man nieko papasakot. Gau atsakymą, jog ne. Suvaizdu. Aš neisterikavau. Ne, o kas yra? Jis tikrai nesupranta apie ką jums. Jo, aš neisterikavau, nepykau, sakau, duok telefoną. Va. Galvoju, jei nemokam atslėpti, rašiau kažką. Telefone nieko intriguojančio neradau. Gerai. Dar kartą klausia, nenori nieko pasakyti, sako, nu ne. Paduoda jam tą pakelį, sakau, kas čia, blėt, kodėl, sakau, tarp šiukšlių radau. Sako, nusipirkau. Sakau, kam? Sako, nu, išvykom su tavim. Va čia ir yra man dabar klausimas. Klausimas. Jei pirkau mum, kodėl jis tuščias ir paslėptas? Pradėjo klausinėt, kur tabletės aiškina, kad dvi kažkur namie neprisimena, kur keista, čia, nes genė jau, jau pusę jau, metų vitaminų. Sen, reikėjo sakyti dročinų ir viskas. Žė, keista, nes geria jau pusę metų vitaminus atminčiai gerint. Neveikia vitaminai, pasirodo. Žmogus. Vieną tabletę išgėrė su manim būdamas, nesuginčiu, gali būt. Mm. Pati neatsimi, pati tablet gerk tabletis nuo atminties. Klausiu, kur ketvirtoji pradėda juoktis. Sako, sustrinė kišenį ir išmečiau. Gali būti. Abudu žvengiam. Sako, tavo atmazai kaip dar želinuką. Pasakiau, kad man labai nesmagu dėl to. Atsiprašė, kad privertė taip jaustis. Klausiu, kodėl slėpė atsakymą, nes laukiu. Pridūriau, kad keis. Taip, nes senys išsibandė, blėt. Nu, ant savęs. Išsibandė, bičias, blėt, pasiėmė, pasižiūrėt, blėt. Tu buvai išvykus kažkurią dieną, jis turėjo 6 valandas, galvoj, blėt, dabar pysiu viagros ir dročinsiu 12 kartų. Pažiūrės, kiek gavo. Testa, jo, pasidaryt testuką, blėt, asmenybės, kiek tu gali vat, ant pusės viagros nuvažiuoti, taip, į priekį. Žinosi ateičiai, kaip tavo organizmas reaguoja, tu žinosi, blėt, kokiais plėmais tave išmėta tavo veidą ir panašiai. Sen, kurioje vietoj? Pabaigsiu, čia sakinys liko. Pasakiau jam, kad nesmagu dėl to atsiprašė, privertė taip jaustis. Kad privertė taip jaustis. Klausiau, kodėl slėpė, atsakymą nesulaukiau. Pridūriau, kad keista, jog tokio dalyko reikia su kitom, naujom panom. Nebežinau, ką galvoti. Žiūrėk. Pala, pabaigsiu. Širdis sako, kad meluoja, jis tikina, kad ne. Patarkit, ar čia jau red flagas, kad slepia jo pirk. Čia gaslightas. Aš jam patariu, tavo boba yra red flags. Čia ne birš. Gerai, jo atmazas, tas žvengimas ir kažką. Gal tiesiog žmogus prigautas nenorėjo sakyti tiesos. Gal jisai, pavyzdžiui, gal jo pana yra ta pana, kur sužinotų, kad jis bičas dročina, paliktų jį. Žinai, yra tokia... Ne, mano vyras niekada savęs jis neliestų, nežalotų. Žinai, kur moteriai, jeigu dročinti yra savęs žalojimas. Sekmadienį į bažnyčią ir ja. Mums pastorius pasakė, jeigu jis dročins, jis apaks. Aišku, kad tam savęs susibandė, blėt. Sen, kiekvienas bičas, kuris gauna tų tabletyčių, išsibando ant savęs. Tiesiog, kaip tas dalykas veikia? 100%. Jo. Čia yra normalus dalykas, kad nemokėjo paaiškinti ir tiek. Plius, jeigu jisai čytintų, jisai būtų tą pakelį išmetis jau seniai, blėt. Ta prasme, palikęs... jeigu bičas čytina pas jį, jisai 20 žingsnių į priekį apgalvoja, blėt. Nu, nebent debils koks nors, žinai. Debils neapgalvoja. Ne, bet kokiu atveju debilai, mažiau ne parkės. Ir, na, žinai, gal jisai tiesiog ima tas tablės, kai mylis su tavim, tiesiog kad performintų ir tau to paties nesako. Irgi taip gali būti. Nes sako, gal vieną kartą ir gal jis reiškinį nežinomai, žinai. Gal jis žostų išsikačelis neturi... gerai ir jisai bletkį prie workoutą naudoja. Gal jisai nedaro. Nu, žiūrėk, brangioji, šiandien mūsų laukia ypatingas vakaras. Pyst, šauna tą tabletį ir eina tavęs tratint. Taip? Ne. Gal jisai naudoja kitam kartui, kai tu galvoji, kad jis natūraliai deda tave, o jisai buvo su tablete. Na, gal jisai, pavyzdžiui, turi kitą paną, su kuria deda mažą. Ir daug geriau negu su tojim, pavyzdžiui. Pavyzdžiui. Ir morališkai, ir fiziškai. Jo, ir ne ir nedaro, ne, ir prizų mažą tvarką. Ir tragedijų nedaro kažkių. Gal taip, ir kitaip gal net gali. Gal mes šiandien tavęs užsisimt. Gal net ir myliu. Gal mes šitai į blogėtės vietą. Jo, gali būt. Gali būt, kad tikrai tau bernas atpažins save, kad mašinoje radai vietą.
Viagra, nes nėra daug, kas Viagra mašinai laikė. Laiko ir paskui... Ir podcastą žiūri. Tvarko mašiną ir atbėga mobiliaką jo paim pažiūrėti. Gali būt, gali, visko Kiet, gali būt. Bet... Gal... Šitoj vietoj patarimą neduosim, mes... Kad... Nei vienam, niekam, sudie nesakom. Ar atlega šiandien? Who is night? Gal... Ne, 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 tikrai ne red flag. Geras jeigu, jeigu daugiau nėra kažkokių... Man tai jėkinga, kaip panas, kur, blėt, vis, kur bičas būna darbe, grįžta iš kart padar... Kur kiekvieną jo minutę gali atskaityti, žinai, kur gali įrašyti grafiką, kuris buvo, ir taip kokius paskutinius du metus, kur nėra dešimt minu... kad nėra, kad paskambintum bičą, jis neatsilieptų ir nepasakytų, kur yra, ir tu negalėtų patvirtinti ir tada, o gal jis man meluoja. Ne, nu, blėt, ne, negali iš vieno mažo kažkokio vienos mažos minties susidaryti įspūdžio. Jeigu, blėt, jeigu žiūrėk, bičas kitas arba dalykas, jeigu ėjo krapštytis į jo mašiną ir kažko ieškoti, tai jinai kažko norėjo prisipisti. Jinai norėjo prisipisti. Atėjo tvarkyt, man kokią merga tvarko mašiną. Jūs mašinas mergų nesat matę. No. Nupirk mašiną mergai, pažiūrėkit, kokią tą mašiną. Savartynas. Savartynas, savartynas, blėt. Vero kafe, kokia šeši, blėt. O kad jinai eitų dabar į leistos iš laiptinės, kiemę tvarkytų ten, blėt, surpri... Eik! Jo, jo, kur, tipo, žinai, kur žiepantuvėliai ši... burnai įsika? Na... jo, ieško kišenį. Naktį, blėt. Atsikėlė. Taip, atsikėlė, blėma, jo, vyras mėga galvoja, gal nueisiu. Žinai, tarptų... Daugiabučio kiemė iš, iš rankius pasiurlės iš mašinų. Yra ir tarptų sėdynių su no. Kaštais praėjau. Po tą mašino sėdynį irgi... Jo, šiaip aš vėl pakeičiu nuomonę. Tu, ta merga yra red flag, šiaip. Jo. Jeigu tu žiūri su Viagra... Ir tu atpažinai save, paliktą. Jo, paliktą mergą dabar. Dabar pat. Dabar pat. Ir važiuok pas tą, su kuria Viagra. Jo, su kuria pisies. Jo, jo, nes kitaip čia, žinok, pizdai. Nakui tau reikia šitos našto. Ja. Na, kol tu mėgi, lenda tau mašiną, blėt, vagis kažkokio. Tai Senti, įsivaizduok, kas, kas bus dar po kelių metų. No. Tu dabar gyveni savo geriausią gyvenimą su jie. Jinai tavim nepasitikė, eina, daro tau pasalas visokias. Jinai gali tau realiai prikišt mašinai, pasimt raktelis, prikišt mašinai. Jinai, jinai gali ko. Pridėti koks ar mens. Pats tavą tau padaryt gali. Vis pirma, tu apie tai pagalvo, kad jinai gali tau pripist narkotikų į mašiną ar mens iškviesti. Ir tu sėsi 20 metų. Kol tu mėgi. Kol tu mėgi. Jinai, no. jinai po to tu apie tai pagalvo. No. Tiesiog. Aš tik noriu pasakyti, kad tu apie tai pagalvo. Mes patarimą galim pačiūrėti. Candy Popas grįžta pas mus į studiją ir vėl, ir vėl, ir vėl. Vadinasi, kad mes dar ne viską esam paragavę ir ne viskas yra iškalbėti. O žinoji, neįmanoma. O tu žinoji tokį faktą, kad jeigu kiekvieną dieną valgytum po vieną Candy Popo prekę. Naują prekę, jo, produktą. Tai užtruktų 234 tūkstančių metų. Žinoju. Čia bet po vieną guminuką, kas ten dėlyje, ar ne? Ne, čia vien šitų faktų, kur, kad jeigu Bilas Geitas po $100 degintų kiekvieną. Taip, taip, taip. Tai gerai, gal neužtruktumėt 234 tūkstančių metų, bet užtruktumėt labai ilgai, nes mes kiekvieną laidą vis gaunam ir jau galvojam, jau nieko naujo nebent stebins, jie bet vėl nustebina. Aš šiandien gavom užsisakinėjau iš Candy Popo. Jo? Nes jo, jų yra, man tada ir Voltagi gali ten kažkaip užsakyti. Yra, yra. Yra, labai jo. Paprasta tai. Labai paprasta, tai aš tiesiog... Rukai ir užsisakai. Kol rukai užsisakai. Turėtų devizus tokio. Ne, aš žiūrėjau pagal filmą, galvojau, noriu kažko, tai užsakiau močių, užsakiau šitų lasdelių, gerimuką ir man rysis, ryštus viesus skonio šitie preceliai yra... Viskas, kas yra štų sviestų, yra kaip sviestų patepta. Jo. Kai aš sakau, girdė. Ne. Gerai, ta kiks maža žiūrėks išbipinti. Du rinkiniai, Lovey Dovey, yra visiems tiems, kurie išpažįsta ir myli Valentino dieną ir viskas, kas yra susijęs su jie. Rožinė, raudona, širdelės. Tradiciniai šeimai. Širdelės, saldumynai visokie ir panašiai. Koks geras. Kur šiaip ir slaptas. Forever alone. Tiems, kas yra vienišė ir sako, rūki kantanai, aš būsiu pats savo meilė. Jo, aš nemėgstu čia jokių valentinkių, man nieko nereikia. Nesamoninkių. Aš jie viens pats švenčiu. O jūs matėt internete, yra video labai populiarus,
kur žmonės susisakosi ir price boxus. Sumoka jo. Pinigų ir jie atsiuntė dėžį ir jie nežino, ką gaus. Tai yra magijos tame, kad tu nežinai, ką tu užsisakai. Aš sumoki kažkokią pinigų sumą ir tau rinkinuką atrenka. Ir tu renkies, o, tas zaibis, to nebūčiau sugalvojęs užsisakyti. Taigi, greit parodysiu, kas yra Forever Alone. Parodė. Tai yra Dr. Pepper's vienam, Marshmallow tokia... Kremas? Jo, fudžas. Labai skanu, tarp sausainukų. Tarp batono reikia dėti. Tada šitie turbūt mano favorite yra... Ir dar iš tų sviestų tinka prie to tinka ten. Kas? Prie to... Ir iš tų sviestų, jo, jo. Su sūriu. Jo, preceliai, visokie va tokie roky lasdelė. Žodžiu, ir saldu, ir sūru. Visko gausit, ir to, ir to. Visko vienu metu nevalgykit. Ir kas svarbiausia, išsidalinkit per savaitę. Truputėlį aštrumo, tai yra... Ten netgi tokių yra dalykų. Kimči skonio, su tikrų gerų kimči yra... Ten pasidarai, pavalgiai vakarienę šitą, ir tada šaunit tų užkandžiukų. Tiem, kas ramenukus mėgsta šitos, pasakysiu trumpą paslaptį. Kai darysite rameną, susidedat makaronus, nebijokite dėti tokį, kur iš tas išlydamas burgerių čederio suriukas gabalėlį. Įmuškit kiaušą ir dėkit šaukštą paprasto klasikinio kečipo. Pamatysit, bus geriausi pasaulio makaronai. Aš kaip tik vakar užsisakiau iš vieno restiko ir jie kažkaip labai įdomi buvo vištienos salotos. Ir aš užsisakau vištienos salotų, bet nuotraukai nesimatė nei vienos salotos. O ten stikliniai makaronai? Ne, ateina tik tai vištienos farš. Ta prasme, vištienos farš, iš indiško, aš sakiau, tai ten 8 eurų vištienos farš, nu galvoju, aš nevalgysiu, dabar vien vištienos. Pasiėmiau šitą, dar buvo kaip tik nuo Candy Pop likęs, pasiėmiau šitą, pasidariau makaronus kaip priklauso, užsidėjau tą vištienos ant viršaus, pasipėjaušiu porų, svogūną laiškų, viską sumečiau, senė, vienas geriausias patekalų kokį gyvenimą. Raminas. Yeah. Mm. Kaip noriu. Ei. Ir va, viską pamatysit tokį oranžinį, viską imkit, garantuoju, bus geriausias jūsų skonio atradimas Eva. Gerai, aš saldžius papasakosiu. Kinder Bueno, ta prasme, Kinder dalykėliai visada yra sueinantis. Rocky Popai, šitie, Poki Popai, azijetiškas užkandis. Guminukai, Crazy Dipas, Fandipas čia yra. Čilpinukai, nereali melo. Lovizas, gumos įdėta, žiūrėkit, yra. Maža nutelytė. Nereali visiškai. Širdelių guminukai, šitie žiauriai geri Candy Popo guminukai. Rūkštumėlis, kažkai dar vėl kažkai guminukai. Šitie ir dar yra Oreo rožinių. Ir dar buvo kažkur tokie susukti spiraliniai guminukai. Blema, gal pas tai yra įdėta jį? Ne. Po to Hershey šitie. Va, Twistleriai, ne? Šitie kokie. Twizzlers. Daug Twistlerio motina. Sai, va. Twistlerio motina. Twistleriai. Eimkert, o ragaukit, žinok, va, kaip skanai iš tikrųjų. Nes jie yra kokybiški, stenietiški, amerikoniški, japoniški skanumės. Op. O, gerai, pagavo. Dantį išmušė. Du dantys suėjo atgal. Dabar šypsos yra kelis ir kraujas. Jo, kraujas bėg, bet laimės čempionatą gaudimo. Už tai. Ar mes turim nuolaidų Candy Pop'e? Candy Pop neturi konkurencijos Lietuvoje. Viskas. Jūs gaunat geriausią. Ko gero geriausią. Nuolaidos kodas galioja. Ko gero geriausią. Jebra, nuolaidos kodas VTP10, kuris galios tik tai, pabrėžiu, tik tai e-shop'e, dvi savaitės nuo nuolaidos paleidimo. Tai va dabar pamatėte reklamą, galite iš karto eiti, bet apie 10 gauna 10% rinkiniams šitiems. Tai viskas. Tik šopę, rinkinius apžiūrėjom, candypop.lt, užsukit ir apsižiūrėkite visų absoliučiai įmanomų prekių. Kosmosas. O žiūrėk, koks žiedas, sen. Na, galėjau gilminiai tokį padovanot, būtų labiau apsidžiaugęs. Seni. Na, ar tikėsi už mane? Tikėsi už manęs. 10 balų mūdas. Kišeniai, kušas. Gerai. Valgykit, valgykit ir dar kartą valgykit. Super. Trumpas. Vasario 14 dienos proga parašėt įdomesnės istorijos apie pasimatymus. Rašau savo, gal sudomins. Visuomet norėjau aplankyti Maroką, siūliau draugams, bet niekas nenorėjo vykti kartu. Darbe keičiau pareigas, gavau žymiai atsakingesnės, ko pasekoje teko dirbti daugiai, temtai ir ilgai nuobodžias valandas. Kai jau pasidarė psichologiškai sunku, norėjau viską mesti ir kažkur pabėgti. Galvoju, skrisiu pakeliu į Maroką. Viena, tačiau daugiau pasidomėjus. Taip.
į Maroką. Tačiau daugiau pasidomėjau, supratau, kad nėra labai saugi kryptis. Ir ką per Tinder pradėjau bendrauti su vaikinu, kvietė į gimtadienį, bet galvoju, nevažiuosiu, juk niekas iš jo draugų nepažįstu, nedrasu. Kvietė pažaisti badmintoną, bet galvoju, pirmas pasimatymas žaisti nemoku ir bus gėda, kad nemoku. Jo, su šutus, blėt, nepataiko ten. Tai šortais. Per pirmą pasimatymą, žiūrėkit, jūs neturit viens kitą matyti sušilusios sparnus. Negalima bėgti pirmą pasimatymą. Jeigu tau pirmas pasimatymas, lauk kito troleibuso. Jeigu jau kad ir vėluoji, nebėgi troleibusą. Nes būsi po striukę sušilęs. Žinai, tą žiemą varydavai su kažko susitikti, bėgi sušilį. Bet galvoju, nu blėt, pavažiuosi, čia 20 minučių praeis, atsigausi jo. Seni, būna pilnas trūlikas. Parinuojasi, blėt, viskas. Pilnas trūlikas, trūlikė karšta, dar labiau. Bandai, neatsisaginėjai, neskersvejukas. Atsisegi, bet ir būdamas, jau tik kaip žliaugiai. Jau tik, kad maikė šlapia, blėt. Ir tu galvoji, ar tik per mano mėgstinį nesimatys. Ir pareina kvapelis iš čia. Jo. Toks kažkaip prispaudė ir toks... Jo, jeigu dar barakė gyveni, tai be skalbiklio ir be išplautas mėgstinis ten kažkur pas bybiškį. Ir džiuvo virtuviai, sen. Džiuvo virtuviai, keptom, eiktų nakui. Jo, ir atbėgi toksai, kur... Du. Hai. Kulverstukos ir ribos papas. Aš atsimenu, kažkada nuvarėm barakę į šokius, aš buvau... Buvau su Barcelonos sportinė maikė po apačią, sintetinė, ir ant viršaus mėgstinis. Ir šok, ir blė, taip karšta, galvoju, nusiems mėgstinį. Nusiemė mėgstinį ir vis... ir aš... Aš žinai, blė, ta sintetinė maikė, sen, kaip ta, tas ir visas, sen. Kaip reaguoja, blė, tavo kūno pra... Neįmanoma. Vis, kai tau ten 20 metų... Nei tu dezodoranto, ten žinai, kur nusimaudai, blėt. Kaip maišė. Jo. Į celofanį maišą, blėt. Jo. Kaip kinietiška žaisa. Vietoj kojinių celofanis maišelis naudotum, žinai. Eiktum. Jo, AliExpress, kai išpakuoja kažką. Jo. Kam čia sandėlį gulėjo. Blėt, fai. Žodžiu, ir aš klausiu to berno, gal nori į Maroką. Jis paklausė, kada. Susiderinom datas, nuspirkom kelionę. Dar prieš išvykstant... Tai gimtadienį nenorėjo, na, nes nieko nepažįst. Varam į Maroką geriau. Dar prieš išvykstant... Dar prieš išvykstant siūlė susitikti, bet galvoju, jeigu susitikus vaikinas nepatiks, tuomet norėsiu skristi ir visą kelionę veltui. Sustikom skrydžio dieną oro uosto daiktų patikros eilėje, pasiveikinom, persimetėm keliom frazėm ir išskridom. Galiu jie važiuoja gyvent vienam kambarį dabar, taip? Šiuo, jo. Kelionė buvo smagis, vajonių šalis aplankyta, nuotykių patirta, aišku, neišvengta ir mažų konfliktų, tai vienas nori eiti, kitas pailsėt. Iš jūsų, blėt, kaip įmanoma. Grįžę dar kažkiek pabendravom, bet neilgai. Jeigu dėl saugumo turėjau jo dokumentų kopiją, palikusi savo šeimynai, pirkau bilietus. Dabar svajoju apie Madagaskarą. Kas kartu? Tokį biškį. Rakelis laisvas. Rakel, jau paskelbėjai Discord'e, kad laisvas. Seniai mėgsta keliauti. Laisvas. Ajo. Jei mėgsta keliauti. Bišas uždirba, kurva. Jėvas van 26 per mėnesį. Gerą mėnesį. Kabalus. Rakelis žvengia, nakui. Tokios apdavos, kurva. Juoks jam jama. 26 štangas, kurva. Blėt, šiandien man per savaitę. Aš, blėt, atsikelčiu su 26 štangom, nusišaučiu. Lygiai vietoje ant tų laidų pasikarčiu. Čia, pala, buvo... Klausimas buvo kažkoks angalo. Kas į Madagaskarą? Ai, tai čia kas nori. Bet man šitai... Tiesiog. Gerai, ką labiausiai ekstravagantiškai esat padarę per pirmą pasimatymą? Nusivedę. Nu, tipo, nuėjo kažkur į keistą vietą. Aš esu važiavęs atostogų, va tai va, kaip čia, kur mes susipažinom univerę, aš atsimenu, buvom pažįstami gal 3 ar 4 dienas ir mes, tipo, kažkaip išsikalbėjom, rukomajam, kad nei vienas, nei kitas nėra buvęs Turkijoje, tipo, varom kartu, ir mes nusipirkam kelialapį, kiekvienas už susimokam ir išvarom. Ir aš atsimenu, buvo geriausia kelionė, nes buvo, žinai kaip, tipo, tu ir pažindinis, ir romantika, ir toks yra, tipo, kažkoks jaunavedžių vaivas, tipo. Grįžti į viešbutį, atsigali po baseino, ne, guli tą būdų, tokiai lovai pusnagiai. Tu visą laiką pisėsi tiesiog. Nu, tai. Ką norėjau pasakyti, turiu čia atsigali pisėsi, per pietus grįžti kremu, pasite pamėgoti pisėsi. Kas?
Vakare sen pasitipikram, jau ten eina į trasą, tada išeini iki baro, grįžti ir tada kapojasi į balkoną išėjęs, kiek eina. Pro langą, ne man, prabėgioji. Labai jokingai atsiprašau, blė. Tai aš manau, kad čia gal ir tavo ieško kelionės, zaibiausias kelionės yra su nepažįstamo žmogumo atrasti. Aš nesu nieko, blė, tvaris. Šis, blė. Vėlai pradėjom mes skraidyti trečiam kursį. Aš kai jau turėjau pinigų kelioniam, jau nebegalėjau skraidyti. Nebegalėjau su nepažįstamai skraidyti. Jau buvau, blėts, santykėse. Aš, blėt, aš... Čia labai drąsu yra, blėmba. Žinai, kur... Jo, gali nesuėti. Dieną, pareinu, man labai... Pareinu, jo. Toks... Labai, nu gali susimti. Bet labai rizikuoja, jo. Labai. Bet supranti, bet kelionė tau padeda, tu suvažiuoji viešbą, tu nevarai keliauti po šalį, tau nereikia nei išgyvenimo prasmė. Čia toksai, tu abu nebuvę kelionė, abu neturi su ko nuvažiuoti ir nori. Ir tu atvarai į Turkiją, aš tenu pirmą kartą, tada viskas tai džiugina. Dangus žydras, baseinas žydras, tu toks jausmas, kad rojų patekai iš viso. Mm-hmm. Ir Adomas ir Jėva, atrodo. Seniai, jo, nu ir viskas, ir tu tiesiog enjoying your life padarai ir... Nu jo, bet jeigu išvarai, žinai kur būna, o, varom į kelionę ir būna tas, ir baėjom, kur atrodo, matai žmogų, o, įsimylėjau ir bandai savį įtikinti, kad įsimylėjai, jo, kad, o, čia man labai patinka. Ir vieną nesamrę kokį kliurką padaro, ar ten šaukštą netai padeda, ar kažkokį, bled, per tvorą durnai perlipa kažkaip, ar nors pas... Ir žinai, jau pradarėjai. Arba, tipo, ne, nu, bet rodai video. O ką tu, tipo, tau patinka Hezbollah? Kas tas Hezbollah? Nu, bet jo, kur, žinai, ir, bled, ir visą kelionę turi prabūt, kur tave iš karto immediately pradeda esant žmogus. Kad čepsi, pavyzdžiui, valgant. Nu. Jo. Čia kai tas po dragzų būna, tas toks, žinai, kur zaibis, ir ką aš veikiu, blėt. Kodėl aš dar namai? Nežinau, jūs kaip nevartoja narkotikų, gal nesuprantate, ne, ką aš. Ne, pirmą kartą. Kas vartoja, suprasit. Jo, tas, kur, blėt, aš pasaulio valdovas, kodėl aš vis dar čia, nakui. Kas jie tokie? Aš noriu namo. Jo, aš atsistojau kažkaip. Ir blėt man kaip liūdna pasina. Galvą susisukam. Varom namo. Ar ne, varau namo. Tai dar parūkom. Nu parūkom. Yeah. O dar čia, ai, nebe, ai. Ir vėl pasaulio valdovas. Blėt, kaip zaibys, kokie jūs visi įdomus esat. Ką aš čia kurva veikia. Gerai. Vyručiai. Tokį nesąmonę. Gerai. Pasimatysim. Už savo kėlės, gerai? Mes tau linkim vat tokios kelionės, kaip šita mergina turėjo per savo pirmą pasimatymą. Kad tau su Jėva būtų kaip per pirmą pasimatymą, plus du vaikai. Gerai, skaniai pabūkit, skaniai pavalgykit. Parvešiu, užsirašinėsiu kažkas bairiukus, manau, vis tiek nebūsiu baisiai užsijėmęs tenai. Labai smagu. Tai... Norėčiau, aš dabar sėdžiu toj savo terasoj, blėt, toj, kur buvau. Ne, aš noriu tenai irgi. Sėdžiu toj terasietį, teliškuoja, laiptukais išlipi į vandenyną, pasnorkiai, būsiu, gulėsiu tik ant smėlio, kojas vandenį, dvi parą. Nebuvau Maldyvas ir nevarysiu. Sen, bet saulės... Varm. Už komercintas, šūdas kažkoks. Grinai. Grinai, blėt. Ir eini prie tos lentos, blėt, viskas. O darydavo mokyti? Jo, aišku, darydavo. Ir aš būdavau per vidurį. Jo. Aš būdavau 17 iš 30. Nu, nes kairai dėžinai, vidurį abecelės. Ir visada bezdavo tarp 10 ir 20. Tai realiai 10% kad mane pakvies. Jo. Tie pirmas, antras, tai ten, blėt, rankas galėjo. Buf, man skatleris. Ir eini, blėt, nieko nesimokęs, karočiai. Ir... Bet būdavo zaibys, kur man... Ramonaitė. Šalia es. Ir tada jau žinai, kad kitą nebedės į galą, žinai. Tada vieną praleisit, bus zaibys. Tada trečias, Butkus. Butkus. Kuklieris. Buvo kuklieris? Kuklieris buvo. Jo, Katleris ir kuklieris buvo, blė. Du tokie, blė, kur serialą galėtumėm daryti. Katleris ir kuklieris. Liolikas ir bolikas. Kuklieriaus. Gerai, einam prie laiškų, turim laišką apie meilę, neseksą ir mirtis. Skamba kaip Oskaro Koršunovo
spektaklis. Trijų dalių. Ar Neplamelė ir Mirtis Veronų keistuolių buvo. Taigi, pirmoji Šekspyro istorija. Šekspyro buvo pirmiau. Nu, pirmiau jo, bet spektaklis. Nu jo, gerai. Taigi, pirmoji istorija. Čia į interpo neskaičiau, viskas kaip ir aišku, apie Valentinkę. Prasideda gilioje vaikystėje, kai man... Kas ir... prasideda? Kažkas. Nu, žodžiu. Gal pradžią reikia. Sveiki, pagiros mantams, banderolį, karočia bairis, visi gražus ir juokingi, kadangi valentingi artėja, tai pamaniau pagaliau metas papasakot dvi istorijas susijusią su meilė. Gerai. Taigi, pirmoji. Ji prasideda gilioje vaikystėje, kai man, jai, kokie 7-8 metai. Graži liepas popietė, sode. Bičas rašo. Nematau? Jo. Jei, jaučiu, kad bičas rašo. Ir čia prasideda Bulgakovas. Gražiai liepas po pietės sode, prie prūdo su meškeriu. Žinai, Valienovskio sodose... Durglakovo gatvėje Durglakovo... pražydo liepas. Durglakovo gatvės operečių solistė išėjusi balkoną, atlikinėjo savo kasdieninį balsą apšį. Mažanovskio mažojo teatro salėje įvyko darbininkų posėdis. Nu, kokia ten meškerė, pagalys, zilka ir plūdė, ir paukščio plunksnos iš ir polesterolo. Bet karosams pagaudyt pakakdavo. Ir be žukliaujant, vis ateidavo kaimyno mergaitė pasidomėti ar kimba ir paviliuoti žuvis akmenukų pamėtimu į vandenį. Skaitėm šitą, čia ta, kur nuo pedofilo bėgioja visą laiką, ne? Visų vaikys. Akinukai sakys. Kažkas. Kristina, vardas pakistas. Ne, viskas gerai, nesinarvokit. Gerai. Matau, kad kibimas baigtas po pasimasinimo. Kibimus tik prasideda. Poro akim tik tai pradeda. Jeigu kur važiu, vis pati šokai į kibirą. Matau, kad kibimas baigtas po pasimasinimo tokio ir ji taip žiūri mane keistai, prikanda lūpą ir man kažkas prasidėjo ten. Kaip knygelėje, iš kur aš atsiradau, aprašyta. Ir neatsimenu minčių sekos, bet aš nusprendžiau atskleisti kortas greit. Iš akmenų krūvos šalia esančias prisidėjau į kišenės, kad nusmauktų kelnes ir jį pamatytų stajaką. Okay. Kas sakė... Kyčiau griežtas toks perėjimas. Kas sakė, toliau neatspėtumėte. Ja, jok šokas neištiko. 8 metų mergaitė man sako, pažaiskim prievartautais. Plecen, nejauk skaityt man šitą laišką. Ble, okay. Bet aš suprantu, kad tai galėjo būti, nes 8 metų... 7-8, prasėjo hormoniukai. Dabar pabučiuok tu man į pimpį, aš tau pabučiuosiu į putę. Jo. Gerai. Jo. Gerai. Ir, galiu aš tau iki švirkštai putę. Jo, galiu nykštį šikną skišt. Gerai. Gali. Bet mamam neleidė. Bet tu saky... Bet mam... man mam sakė būti, kai temsiai būti namie. Tai gerai, aš greit tau sakysiu, nykštį išsakysiu. Žinai, kas dar taip sakė. Jelminytė? Kits. Nieko, nieko. Tuoj pamokinsiu. Žodžiu. Kas tie prievartautojai? Žaidžiam prievartautojais. Šitoje vietoje aš jau pradedu mygti. Blečiu, Bartuševičius stilius. Aš jau pradedu mygti. Ei, aš tik paprastą seksą žinau, kas yra. Kas tas prievartautojai per žaidimus? Nieko, nieko, tai pamokinsiu. Eime, kur Nendrės labiau užstotų. Nuėjus kelius metrus, tik šmaukštris kelius, gulas, sako, lip dabar ant manęs. Nu ir lipau. Kas ten turėjo atsitik, nežinau, niekur neikišau, nebuvo kur. Bet labai neramės dieną sekė po to, nes mano supratimas apie neštumą buvo toks, kad dabar jau užstačiau vaiką vaikui. Iksu, aštuonių metų berniukas, blėt, sėdė. Ir rūko, kur. Jo, fuck, blėt. Tokių kasekų dabar čia reikšti. Kur atein pas tėvą. Tėvui, įsivaizduo kokie 40. Jo. Tėvui. Šitą... Norėjau. Ne, 40, 30. 28. Tavo tėvui. 28. Tais jo, laikais būdavo 28. Jo, tavo tėvui 28. Ir... Tėvui, o kaip, pažiūrėjau, sunku vaiko žauginti. Šiaip klausiu, žinu, kiek maždaug jau ant manis išleidai. Ant kiek atsistojau aš tau jau. Ja, matai, kas yra, bledas čia. Keičias laikai. Keičias laikai. Supranti, kur va vakar už Nendrį. Žiūrėjom, tokia buvo. Gal žinai tą kaimynų mergaitė. Iš 14. Žaidėm prie vartautojus, blė. Aš buvau prie vartautojus. Nie, kurva, man taip smegenis. Man šarabanai. Aš akmenų kurva prisikišau. Iki šiandien. Nieks nekyba. Ta, atėjo, blė, akmenis mėtų, aš tos akmenis iki šiandien, blė. Duok tėvuk pabaigsiu. Ne. Supranti. Ir, blė, jinai man sako, aš neišėsiu.
dar žinok, tėvukai, parduok mano kareivukus, nes man atrodo, o kiek maždaug už tos kareivukus, kiek už zilitonai, už kiek prastum, o kiek zilitonai vaikštum? Kiek galėtum kareivukus prastum, nes man atrodo, man reiks, o kiek gimdimus kainuoja? Ką į gimdimą vežtis, kokį tašį susidėti? Tai va, žinai, jeigu hipotetinį tokį. Bet jeigu, blėt, man gimdo bobo, gimdo, aš vairuoju, kad ir beteisiu, gal po. Kiek tas trunka gimdimus, šiaip, 2 dienas? Kiek čia yra? Kiek? Aš man susidėliot laiką. Yeah. Jeigu lygint su fulės varžybom. Jo, ilgiau ar trumpiau? Nes bus Ongoko dvi serijos šeštai. Trečiajame po pietų negali, Ongokas. Pala, ketvirtai negali, nes dvigubas skaitinių. Dvigubas nes skaitinių, rašinu, darbai. Aš rašysiu. Ai, galiu iš ryto galiu. Jeigu ryte gimdytų darbai ir yeah. Ar galėčiau išsiprašyti. Ne, aš negaliu iš darbą išeiti vien dėl gimdymo. Na, aš iš mokyklos galiu išeiti. 8 metų seniai. Nu, žodžiu, labai neramis dienas sekė po to, nes mano supratimas apie neštumą buvo toks, kad dabar jau užstačiau vaiką vaikui. Bet baigęs vasarą kažkaip ir mąstyti mažiau pradėjau apie tai, kol vieną vakarą skambinu telefonas mačiutį. Girdžiu, mačiutė sako, ką? Yra gegužė, birželis, Liepa buvo. Rugpjūtis, vasaris. Kur va, kovo gimdo? Balandis, kovo gimdo. Kovo gimdo? Dabar reikia kovo, aš dachui. Neužmyks. Vidurį suka prieš einantį šulį. Dar pirmą klasę man ir taip jau kurvo tų darbų ir... Blėt, o dar čia rašo, man dar tokie visi trigeriai, ką papasako, ką veikėt vasarą. Yeah. Nako, atrodo, kad visi žino. Parašyt ar nerašyt? Blėt, gal žinai ką, aš parašysiu, bet jeigu iki manis nieks... neskaitys rašinio apie vasarą, kad iš prievartavimo žaidė, aš neduosiu, nepaduosiu sąsvinio. Pasakys, kad pamiršau. Žinai, ką nubrauksiu tą vietą. Sapnai parašys. Lietuvių mokytai paduodė rašinio, tipo, ir užbrauktą žaidėm iš prievartautojų visą kaimyną. Aš iš prievartautojų. Jis sako, man kiška, nusimuojam kelnis ir kišom. Ir išbrauktą. Žaidėme teleloto. Visi seneliais. Žodžiu, močiutė girdė, skambina telefonu jai, o jinai kalbasi. Ką? Tikrai? Ta mergaitė, kur vasarą soda pas mano anūką ateidavo? Man širdis į kulnus nusilinko ir galvoju, viskas niešia, man dabar pizda. Iškart po skambučio mane močiutė pasikviečia klausia, ar prisiminė tą mergaitę iš soda, kur tau padėdavo žvejyboje? Palinksiu galvą, o širdies ritmas kokie 200. Vaikeli. Ir blogų naujienų, sako jinai. Galvoju, tik mamai nieko nesakyk, užauginsim tą vaiką, mano mamai nesužinojo. Jeigu man savaitę mamai nematys, supras, ar kad aš jau tėvus, ar ne? Blogus naujienas tokios, kad ta mergaitė namie laipėjo ant sekcijos ir užvertė ją ant savęs ir žuvo. Čia realis laiškas, mirė mergaitė. Bet ar čia tikras laiškas, aš dabar galvoju. Žuvo. Ir šitoj vietoj man nurėdėjo mano širdies. Ai, tokios blogos naujienos. A, kaip dabar man... Kaip čia neišsiduoti, kur man iškart norės tėvui, va, tai rodyti. Myrė kaimynė mus. Eik tu, nach, visienė. Dabar, kai man 3-2 metai, suprantu, kad čia nejuoktis, nei čia verkti. Viprasmybė, bet tada viduje aš kaip 3 akordionus supliešiu žiaugsmą. Vienas dalykas, senė. 8 metų nieks neišbėga iš tavęs. Ne, tai jis dabar tą žino. Jis dabar tą žino, bet tada... Blėt, sen, aiks, na, grūs, kodėl tu mums davėlė tokį laišką, davėjai, čia 8 metų mergaitė mirė, blėt. Į ne tik mirė, bet dar prieš tai... Bet ten vaikų žaidimai. Tai jie nesimylėjo, tiesiog atsigulė vienas ant kitą. Gerai, suprant, bet jis mirė, blėt. Na. Antroji istorija. Antroji istorija. Gal arčiau žemės ir be mirčių. Jie apie mano pirmąją meilę. Aš mokiaus užsienį. Bet vis grįždavau su visais per visas atostogas į Lietuvą. Ir aišku, nesėdėdavau namie su mama. Kalėdinių atostogų metu vieną pažįstamą paprašė padėti daiktus pervežti Klaipėdoje. Aš iš šalimo miestelio. Nu ir neoficialiai atlygis seksas. Kas blėd? Merga paprašė daiktus pervežti, duos pis. Ai, tai jo. Aišku padėjau, aišku mėnesinius.
Aišku, apipiso dėl davimo. Sako, ateik vakarė, tai bus kambariokės, pagersim, gal kažką tada gerai vyks. Mane gerai nuteikė prezikų pakelis ir vyno bonkė, kurią radom atvykę į jos naują chatą. Sako, matyt, pašėlusi kambariokė mano. Reiškia, kažkas vakar pisos ir ta mergina dar gyvena, ten gyvena. Yra potencialo. Ir man gauti, pamaniau. Taigi, atėjus vakarui atvarau vėl ten, sutinku jos kambariokį. Vyno išgėrėja ir gandono pakelio saugotoje, kuri daug gražesnė už tą paną, kuriai padėjau su persikraustimu. Ir staparikas po stapariko mes randam bendrų pokalbių su naujaja gražuolė. Vonioje netgi pasibučiuojam. Ir tada jau man pradeda šviesėti puikios perspektyvos, kad jai mėnesinės ar nekalta tikrai nebus atmazas, nes vakar pisosi ji, tai jau žinau. Tačiau tai buvo aukščiausias taškas vakaro. Po mūsų susičiulbėjimo mano pradinė draugė pasijuto atstumta ir sako, man rašo bernai iš mūsų kaimo ir aš žiūriu, kad abi jos užsidegė dėl minties, kad reikia dar bernų chatai. Mm. Iš kaimo. Va tas, blėt, bet čia šitas yra labai relatable, nes kažkaip būnant, kad atsiduri tūsą, kur bernų yra neproporcingai mažai pagal mergas. Tipo, du bičai ir keturias panas. Sen, ir tu žinai, kad taip nesibaigs. Žinai, kas yra čia didžiausias pavojus? Kai tu atsibūni su dviem mergom ir tau vieną pradeda patikti, didžiausias pavojus, kad tu mergų akysi pavirsti irgi merga. Jų trečia draugė tiesiog. Ir joms tada užsireikia bernų kitų. Yeah. Nes tu prarandi visą testosteroną, blėt, tu esi nebeįdomus. Dėl ir jas pakvečia vien... tris bernų. Ir dar blėt. Keturis, yeah. kurva. Yeah. Šiurpa, šilutės nešalia klaipėdų, kur žmogų užmušė. Šiurpas, velnis, erkė. ir morka, blėt. Kažkodėl yeah. vieną daržoją turi būti visą laiką. Ir tada tau viskas, nebėra šansų. Ir buvo tau, kad sėdi su dviem mergom. Jo, yra buvo. Bet kad ketvirtą keturių bernų, ne. O yra toliau tesis? Jo. Tai žodžiu, kambariokės, kad aš nesiparčiau, visi draugai, man sako, Bernai, iš mūsų kaimo žiūrėjo abi užsidegėdami. Kad aš nesparinčiau, dar vieną draugę pakvies ir būsim 3-3. Tik ar nesakė, kad jinai nekalta. O tie berneliai kaimo buvo pažybos ir kai jie atėjo beveik iškart bendros temos ir bučiniai baigėsi su gražiaja kambariokė, nes jie atsisėdo ant kelią naujajam dalyviui. Klasika. O aš, žinoma, likau šnekučiuoti su nekaltaja. Okei, baigėsi pasakė liūdnai ir namo negaliu varyti, nes prigėriau, o esu iš kito miesto. O ten tik du kambariai. Ten, kur gėrėm, pradėjo tiesti sofą ir gulti vieną porą. Kitam kambarį tas pats. Tai laukiu, kol nekaltoji pakvies pas save. Aišku, nepakvietė. Tai tenka eiti gulti silovytę kamputyje, kur mano nuviliotojai merga guli su kaimiečiu ir po keletis minučių jau gražuolį nebeguli. Ir 10, 20 minučių, 30 minučių traška vyr pasienas ir nesu manim ir nesu tuo, kas vakar jį atvatino. Galiausiai susinervinu išvarau pas draugą šalia gyvenantį, ant žemės išmiegoti. Kita diena, jos man skambina, teisinasi kažkodėl ir kviečiasi mane atvykti vėl pas jas ir pažada nekviesti kitų bahūrų ir aš lengvabūdis jau kitą dieną vėl atvarau. Tai aišku, kad atvarai, blėt. Ir fast forward lieku nepisęs vėl. Ir koks mano raudonų vėliavų blokavimas stiprus buvo, kada žinodamas, jog jie piso kažkada vakar, šiandien, jau prie manęs piso, sugebėjau ją įsimylėti ir važiūrėti. Ne. Seni. Vyro širdis yra žaislus. Jo. Kad man neduoda 3 savaitės, nes tiems, kuriems duoda, tai tie nerūpi iš tikrųjų moteriams. Tam davė, o man nesidėvėjo kaliošas ar kažkas tokio ir nebeliko. Šitą bobišką logiką gal net podcastą pagvildiant reikia, nes aš kaip vyras matau save tiek kartų blogesnį, kiek dienų po pažinties nedavėj, kai žinau, kad kažkam prireikė 3 valandų iki sekso su tavim, kad kai kambaryje net nebuvome vieni. Jei kas jaunas klauso šio laiško, tai pamoką paryškinsiu, kad gal ir įmanoma pradėti rimtus santykius taip, bet vaizdinius garsus pisimosi tu nešiuosi visą gyvenimą galvoje ir ypač jie gadins viską, kai būsit atskirai, ir ypač, kai ji nekels ragelio darbo vakarėlyje valandą, 2-3, o jei tu ar jį važinėsi į užsienį, tai paranoja garantuoti. Taip pragudravom tarp 2-3 metų, pradraugavom tarp 2-3 metų, bet ji mane metė. Ai, tai jis pradėjo draugauti su jie, blėt. Gydžiau širdį pusmetį, paskui visada pasimylėdavom, jei draugavom jau su naujais vyrukais, jį pasimylėdavo su mano draugu, eiktų nachui. Nu žodžiu, gera kurva dabar, kai pats suvedu viską. Jei bent pirmą istoriją bus... Be reikalas investavau savo laiką, blėt, į šitą žmogų.
Jei bent pirma istorija bus pagarsinta, džiaugios, nors ir suprantu, kad nei viena iš jų istorijų nėra romantiška, kai tik labiau gyvenimiška ir nerožinė. Nestabdykit potku ir esant naujai temai, gal dar kažką iš savo keistų gyvenimą atsiminsiu ir parašysiu. Na, sen, kiek kartų Mantelį buvo į situaciją, kur, pavyzdžiui, tavo draugelis turi mergą ir pas tave, tarkim, laisvą vietą ar kažkur laisvą vietą, kur tavo draugelis turi mergą ir sutari, kad tipo... Jis atsivės savo mergą ir jinai draugė pasims. No. Ir taip pabūsit keturiesi. Nu, dažniausiai pas tave, nes tu, už, tu jam duodi plotą, jis tau duoda panos draugį. Taip. Žinai, ir tu tikėsi, kad čia bus mainai. Ir kur ateina, atsiveda pana, o ta pana yra tik tam, kad... jos draugė geriau jaustusi, žinai, jinai ateidama jau žino, kad nieko čia, blėt, nebus, dar kokį bičą turi, karoč, o tu, blėt, lauki ir galvoji, vis, aš dar valgyt padarysiu, dar, kur aš, blėt, du toks konkrečius, buvo daugiau, bet dabar, kol tu laiškas skaitai, buvo draugelis pas mane plotas buvo ir pa, visi dar su tevais gyvenam ir sako, pas mane atvarys merga ir atsives draugę. Ir atsiveda draugė laumė klyčkė. Ar ragan, ar laumė, blėt, aš neatsivau. Ir toks krisė, blėt, nu visiškai ne mano skonė, bet žinai, kur tu ozonė pateliuškuoji, miškypis, blėt, gera ta laumė. O bet šalikinė? Jo, jo, sakai, šalikinė, jo, jo. Ir tu, žinai, kur tu savei tikinėjai, kad taip, ai, bus gerai, nors iš jos tu žinai, kad nieko net nebus, bet na, gerai, pizdu, gerai, čia susižaisim, karoči. Ten tie sugala vienoj vietai, žinai, aišku, tėvų lovą neleidi, nes, nu, čia, blėt, jau raudonų liniją ir kad tėvų lovai negali, jokį čimičiūrį, jokį čimičiūrį. Ir suguliam su laumė ant žemės, blėt, pati savo dėliuką, žinai, gulim, karočio. Aš tą ranką paties, blėt, ten kokį, gerai, nu, gal pasilažysim, gal bent kažką, nes 14 metų, jeigu pasilažys, bent jau bus geras. Senik, čia geriausias vakaras, koks ja, bent jau geras ja. Vakaras. Bet kur vis tiek, blėt, ten ranką dėti kažką. Nu taip. Ir žinai, koks mergų yra atmazas, kad niekad daugiau nebūt, kur pradeda užpisančiai lūpą kas tau. Kur taip palaižaisi, ir toks... Toks iš pradžių, ai, nu gerai, čia tu taip, ne, okei. Okay. Ir tada toliau, ir ką tu... Kaudžiai, blėt. Blėt, gerai, palau, blėt, dabar, pala, pastam. Gal tu man, blėt, lūpą, ne, ką? Ne, čia taip patinka, nu gerai, dar vieną, nu gerai, dar vieną kartą užsileis. Ne, užsileidu du kartus, trečio nebebus, pradėt laižytis vėl, pradėt liežuvį, ką. Gerai, na, laumi, viskas. Toks, kur jos, aš tada nesuprasdau, bet jau net 14 metų amžiaus panas jos žinodavo, kaip sutvarkyti vyrą, kad jis ir patenkintas būtų, bet ir nieko nebūtų. Jo. Žinai, taip, toks, kur, nes jis vis tiek eidamas, nu gerai, jis norės iš manis kažko. Tai man aš negaliu būti ta, kur sakyti, ne. Nieko nebus, sėsk, blėt, sėdėk mano draugė, nes tu draugė atstovauji. Taip. Tu turi užimt draugą. Tu esi partijos atstovė. Sąraše, tu esi sąraše 18, nu ne, 18, gali būti, į Seimą turbūt nepateksi, žinai, nes tavo partija maždaug 5-6% renka. Nepateksi, bet merga, Dovilė, tu buvai tokia situacija, kai turėjai wingmanint, tipo, užimt kažkokį bičą, kur tikrai žinojai, kad su jo nieko nebus. Kol draugė pisės. Jo, o jisai galvoja, kad tikrai kažkas bus su tavim. Blamba, jau čia ne. Gerai, aš prisiminiau kitą istoriją. Dabar, kadangi Valentinkės podcastas, aš atsimenu, buvo lygiai vasario 14. Valentinkė. Aš jau buvau jau toks MTV ten kažką pradėjęs. Bet dar ne su Indra buvau, ar jau buvau įsikirę? Ne. Buvau ką tik išsiskyręs su kita ilgametė drauge. Man atrodo, aš jau antram gal kokiam kursim. Jau pradėjau ten kažkur rodyti, matyti. Ir pusbratanas 4 metais pakvietė mane plungiai su savo hebra patusi. Seni, aš 2 ten 18. Žinai, kur? Iš Vilniaus parvaręs. Tobuls nusikaltimas. Tobuls nusikaltimas, kur tipo ten chatą paimta, pirtis, stalai tie ilgi, baltos plasmasinės lėkštės, rektukai. Jų vers gert nereikia, pačios nori gert. Vesas gert. Pačios pil, man nėra nieko, blėt, seksualiau, kai 3 mergos neatsidarnai paima, išdalina, ai, mergos, pisam.
Visas ger. Kaip zaibys, kai mergas pačias ger, žinai. Ten buvo dar man kažkai vaikystės draugė, irgi tokie, žinai, kur jau jie užaugo iki to amžiaus, kur mums buvo didelis skirtumas, bet va čia yra tas balis, kur mes jau visi tūsinam, žinai. Ir sen aš nusižiūrėjau paną. O aš ką tik išsiskyręs ir tipo jau zaibys. Ir aš nusižiūrėjau tokią paną, kur tipo man labai labai patiko. Nu ir jinai ten kažką į tas simpatijas visas atsako, viskas zaibys, mes jau čia pripisnėjom, plungelė, ten kažkokie hebrytė yra, kur nieks neatvažiuos, nes jie yra, žinai. Mm. Ir jau liktai kažkoks ten laižekas buvo, dar kažkas, ir jau, blėt, man pats geriausia, pohui, kad miegosim ten visi vienam kambarį. Ir atvaro kažkoks čigons, blėt. Neatsimenu šio vardą, nieko. Laukia, davai, leiskit čigis. Mums. Čigis jau. Čigis. O, či, nu, tamsesnė, Andrelis čiga buvo. Ir žinai, kur yra tas ištirpęs sniegas, aplijęs, kur ledas, blėt. Prie laiptų, kažkokio kaimo troboj. Frečmachas. Jo. Ir mes kažkokią zavarūką jau čia atvažiavo kažkas jau. Blėt, jie bernai išvarė, žinai. Ir aš klausiu, žinai, tas sako, merga, aš einu į lauką. Sako, neik tu, ne, ten, blėt, ten atvažiavo toks pažįst, žinai. Eik, tu sakau, atvažiavo, po, ne, jums ten pas mojins atvažiavo. Žinai, kur jau... Aš turi dabar... Aš turi atsionu. Kaip čia atrodo? Aš turi pasakyti, kad jums išvažiavo tom, žinai. Jau sėdi galiniai, sėdiniai tarp dviejų bičių. Ne, dar kitaip. Tai išeina į lauką, išeina, sakau, davai varom, ne, aš važiuoju ant sanas. Jo, važiuoju ant sanas. Aš grįžau į vidų, sakau, manti, blėt, ant toks mantis buvo dar kit brolis. Sakau, manti, blėt, ten kažkoks atvažiavo čigons, ta važiuoju numiai. Tai jis išėjo į kiemą. Tai mergai sako, davai, atvaryk viskas. Ne. Tas išėjai kiemą, pasiėmė malką. Bam, na, tam čigonai į galvą, kur man. Tas guli. Išsikinkęs, aš jau galvoju, viskas. Priešas neutralizuotas. Jau išvažiuos jie. Merga liko man. Einam į vidų, spėk. Tas kurva čigons, papsipylė kraujais. Ta, enam į vidų, ons aš sušlapis, kol taksai išsikės. O ten buvo kažkokia istorija tarp jų, ne? Jo, ten kažkokia istorija. Backstory. O tas sužinojo, kad jinai tūsina atvarė. Ta, žinai, gal įsikliopinęs tą mergą atvarė, da pamatė mane čia kažkoks blėd neaiškus, lenda prie tos mergos, tai išėjo ten, žinai, gesint gaisrus, tam piso į galvą, striukė sušlapą. Visus išsimozuoja. Išsimurzina. Blet, nu tai reik pakviest dabar į vidų. Jau pizdai gavo, nieko nebedarys, bet žinai, kad sušiltų bent jau. Atsisėdo tas, davė jam čierką, tipo, kad nusiramintų, kad čia nesinervintų, mes prie kito kampo. Tas čierka pis, ta merga guodžia, dar dvi čierkas atsisako. Laižas kurvas su tačigu. Jo, toks kur nu viskas. Nu kurva. Kur, žinai, iš pradžių pikta, tada jeigu nueini parūkyt, blet, kaip pušis, merga. Ble, nu čia tik pasilaižia. Iš tikrųjų, aš galėčiau comebackin dar po šitą. No. Aš dar galiu grįžti. Man dar pohui. Nu gerai, aš dar ein paskutinį bandymą padaryti. Jau žiūrėt ten, ble. Ne. Sen jau tie laižos ir tam bahūrai pasisekė. Tam bahūrai buvo geriausia valentinkė. Nes jis buvo riteris. Gerti nepirko. Jis ger nepirko. Atvarė draugeliai irgi hatoje atėjo ten dar du. Jie tas kaip riteris pasirodo. Gavo pizdį. Pasiėmė atgal mergą ir dar viskas sutvarkė tą vakarą. Aš prisimenu dar vieną atvejį, kai... Bet čia valentinkė buvo, 100%. Jo, blėt, kiek aš esu va tokių garantuotų, kurių garantuotų stavkė. Senčių, garantuotų stavkė. Ir gyvenau su tokiu bičiuku. Mes pat savo būstą pavadinom Viengungi rojum. Nu, tai ten neonkės, karoči, žinai, dviesi bičiukai gyvenom, kur net kainuomėmės. Čia buvo po universo ir nelabai kas rūpėjo. Turėjau darbą, tai reiškia, turėjau babkį, belkiek, nors babkis labai mažai turėjau. Ir įsinuomam butelį kartą per kunkėmį. Ir... Naujos statybos. Jo. Naujos statybos. Sen, ten garso izoliacija, chujena. Ne. Ir mes atėjom dviesi su jo apžiūrėta būta ir tas nuomininkas. Jis žino, kad čia viena lova ir tik šitam būti. Jo, žinom. Jis būtų galėsit vieną lovą. Jo.
Nes taip būtų mums neonkės buvo kur gali jungti ir neonkės įsijungia viskas, blėt, perkam karočiu ir tas, kur virtuvė ir kambarys viename ne? Megamasis buvo atskirai o salionas virtuvė jos ir karočiu, jisai ten turėjo kontaktų gerų, atvažiuoja vieną pana iš Klaipėdos pas jį nu blėt, seniai Nu, nevažiuotų mergai iš Klaipėdos į Vilnių, jeigu nenorėtų pirštą į šikną, blėt. Nu, logiška, Davilė. Ar aš per didelį šuolį darau loginį? Nu, taip. Nu, 300 kilų tranzuot, blėt. Atsivež draugę. Seni, blėt, aš kurą, aš tuo metu buvau... Geriausiai formai savo, gražiausiai. Jo, jo, jo. Pinigėliai. Laukiukai. Jau štuką du per mėnesį, blėt, seni. Kapstydavo aš ten kuro. 400 aš ambapkį aš ambapkį mėgodavau, realiai. Ir, nu, visus atvaro, ta merga gražiauriai. Štuką 200 litų į mėnesį. Jo, jo. Aš šaltu namą. Sen, aš galėjau tą namą nusipirkti visą. Paskolą galėjau jį. Aš jau galėjau skambinti per pys tam, už kiek parduoti tą, blėt, būstą. Čia buvo 2,7 kažkur. Ir, blėt, vis turi atvažiuoti. Gerai, karočius, padarysiu valgyti mergom. Taip, padariau ten tokį žuvis ant porų. Ir jinai porus ant svestuko pakepinau. Aš buvo, pas man, kai 3-4 bet, kai aš ahujenai gamindu valgyti. Dabar pamiršau tą meną, nes kraftą, nes kažkaip, nu, nebėra reikalo, žinai, taip. Aš ten tokį ant poro pagalvės padariau baltos žuvies ir kur dar bledžinai, kai lėkštė eina, dar lėkštės kraštų su... Padažiučiu. Jo, nu sen, kur atvariu ir padariau, atvarė mergos, o jos tokios mergos, kur tiesiog jie mozonės bonkė pastatai ir aš valgyt padaręs, kur... Šalik. Jis tokios jo, ką iš kur va dar? Jo, aš nešu jom, aš atne... Ir dar tos ant tosterio paskrūdintas... Danelė. Danelė, karočia, visiems keturiems sėdim, valgom. Nu, kaip sakau, skana. Jo, jo, skana. Aš tik porų nevalgiu. Jo, jo, kur tas porus iš... Ir nai, kur porai užima 8% lėkštės. Jo. Visą skanumas. Jo, tiesiog... Imk žuvį ir porą vienu metu. Seni, blėt, kur aš savo kulinarį... Seni, tu kur va klaipėdėti žuvim pavaišinai, blėt, ir jos, blėt, eina ten... Balta žuvis su prieskaniu grėtinėliai ten tokio įkara. Žvejys kaimynas parneša kiekvieną dieną tėvams tą žuvį, blėt. Aš turėjau tris patekalus. Tai galvoj, čia yra pirmam pasimatymai, tada antram turi patai ir dar paruošį turi treš. Jeigu liks pusė ir blėt, aš ten jau stengiu, žinai, karočiu, kur jau matau, jom nejauku, blėt, kas vyksta, na, jie mus išprievartaus, žinai, čia kur, tipo, nu, neturėtų bernus, taip, nu, gerai, tipo, pavalgiam. Kaip apsirengusios buvo? Ta, žemintų liemenį džinsai. Ta, kur pas draugelį varė, tai tik pistis apsirengs, aha. Žinai. O ta kitų taip konservatyviai, blėt. Šia ir žiauri graži merga galvoja, nu, blėt, čia Katleri tavo, nachai, tavo fiesta. Tavo vakaras, blėt. Tavo vakaras, jo. Perkunkėmi, blėt, paaiškiais perkūną. Aš jau paplanavęs maždaug gerai. Nu, draugelis eis su jie į miegamą. Nu, gerai, aš taip salionį kažkaip čia pasiklosim, pripučiam, mačiu žinturėjom. Sėjom, jau ten, jau matau, tie jau ten rankų nenlaiko, tai mes einam į tą, o duris kart ten tos, blėt, su stiklu, to matinį stiklu, blėt, nusijau jau po 5 minučių daužą, jau girdžiu, žinai, mes sėjom, nu viskas, galvoj, mano mūvus, žinai, ir aš kažką atsisėdau šalia, ta, tipo, va, mano bernas, žinai. Ir rodo scrollinu fotikus ir rodo bičio. O bičius vakar, o čia konkursinis, tos toks vakar. Eik tu, man. Savo kultūristo fotikus. Tu su porais kurvas su savo blėt. Su gretinė, dar lėkštas sumestas. Jūrinės lydekos bitilė, blėt. Plaunė, žinai, tas žuvies švapas. Porai į kriauklį slydė. Eik tu, na. Blėt, ir seniai, tai įsivaizduoju, aš visą tą vakarą, blėt, galvoju, čia pizda, viskas, build-upinas, kurva, aš nakų jie ant veido pasisodinsiu, blėt, jį ant mano veido mėgos, na. O jinai, o jos visas vakaras buvo, kaip,
kada ištaikyt jam kad pasakyt. Kad parodėt, kad tarną turi, blėt, blėt. O tai gerai, jie ten pisasi, pasipiso ir išėjo ir toliau. Ne, negoja, ten blėt, penkis kartus pisasi. Jau užsidarė ir užsidarė, visio, ne? Jo, o ta merga ką? Mes niekas įdėjom, šnekėjom. Pripisot bent jau? Aš vieną kartą, tai aš pripisu ir užmigau, blėt. Aš nebeatsimenu, ką jau toliau dar. Sad, blėt. Aš pasiėmiau žalių devynis. O bet buvo sen, buvo vis tiek vienumo, rūkė cigaretis, ne? Jo. Buvo vis tiek vienu momentu, kur galvoju, pripisiu, blėt, gal dar, na, antras šansas. Buvo atgimimas tas kovo 11-oji, buvo nepriklausomybės atkūrimas. Ne, buvo vienu metu, aš ją prajuokinau, blėt, ir galvoju, gal kažkas išsikurs, nes jis taip man parodė, ir aš žinau, kad ten tie, kur pisite su anabolikus erekcijų labai prastėjai. Ir jinai man parodė tą bičią, žinai, užsportavus, sakau, o seniai jam nebestovi, ir jinai žvengt pradėjo. Ir aš supratau, kad kažkiek tiesos yra. Buvo vienas atvejs, kitas atvejs buvo. Blet, mano tas kambariokas labai gražušiai buvo. Na, jis labai ir su moterį mokėjo šnekėt. Aš pasikviečiau vieną paną. Ir galvojau, ją nudėsiu, žinai. Taip, aš sakau, tu būk anam kambarį. Aš būsiu su ta pana, mes šnekėsim, žvengsim kažką. Pysimės, tu neišlysk. Nu, jo, neišlysk. Ir sen. Tas išlindo ir pasiėmė mergą. Ant kiek buvo įtampa, nupirku ją ir savo žalių 9.07, nes čia buvo mano go-to gėrimas. Jo, aišku, visų čia. Jinai atėjo, sėdim, kažkaip nebėra apie ką šnekėti, sakau, nori išgersi pusę bonkės, vienu mauku. Sako, nu neišgersi. Gliuk, pis, atsikeliu rytus, blėt. Sakau, kas buvo. Nieko, atsivedi mergą iš piso, aš tą mergą. Nes aš sen išgeriu tam. Sen. Senen tiek buvo nejauk, aš galvoju, įpisiu tų žalių 9. Nupisiu kai etiketas. Išgeriu ir sen aš atvičiai nieko neatsimenu. Ir aš tada rašu tai panai, sakau, kaip tu vakar baigas, nieko, sako, tu blėt, challenge'inai, mes susisporinam, kad tu neišgeris tuo, tu išgeri ir po 5 minučių nuložai, tai aš nuėjau pabazarinti su tavo kambariokų, užmygom ir užmygom, o kambariokas tiesiog. Ir aš toks sėžiu, jo, blėt, jau reikia. Per kunkėmi čia? Tam pačiu kur? Sėmči, vengun geroj. Vengun geroj, tavo rojas, blėt, ten nori. Eik tu nu. Fuck, blėt. Šiaip buvo labai toks wild gyvenimas, blėt. Wild. Pusę metų, mes su jo pusę metų išsinuomojom. Labai įdomiai gyvenam, blėt, kažkada nuėjau jau mėgot, jisai, blėt, gėrim, nuėjau mėgot, jisai išvarė į balkoną ir apačioj kažkas gėrė, apačioj, žemė, tai jisai, blėt, išnuvarė pas juos pagert, tada jie pas mus atvarė, aš mėgau, atsikėl, visi kvepalai išvokti, kur kvepalai, ne, aš net nežinau, kad buvo kažkas atėję, sakau, o kur kvepalai, ai, blėt, jau čia nupisau kaimynai. Tai kokie kaimynai, ai, aš vakar sėdėjau, pasikviečiau kaimynus ir gėrėme šešių rytą ir nupiso viską. Sen. Yes. Aš taip Davidov kvepalas. Aš taip prisimenu visus tos gėrimus, žinai, kur dabar tu man papasakai, man taip gerai atsiminiau, kur nuvarai tūsą, susiplanuoja, kad tave išleidžia, blėd atvarai taip užsikūręs, ant 17-18, taip užsikūręs, kad na, ir... Galvoj, alkoholis tavis ne... Jo, bam. Ir kur atsikeli, bet ne pakmi, bet labai gerai išsimegojais, jau žinai, kur 10 valandų. Wow, blėt, kaip gerai. Jo, 10 valandų. Vaikiai nebemėlin, žinai. Su tais džinsais savo, kur atėjai kliošiniais, blėt, baltas lakierkas, balti marškinu kaip... Ne. O man buvo su Bene vienas tūsas. Juk žinai, Bene. Juk žinai. Aš jau buvau univerį, žinai, tipo. Nu, va, ta pati situacija kaip tau. 22, jie dar 12-okai. Aš galvoju, atvarysiu čia iš univerą. Ir buvau jau Amerikoje, išmokau visokių drinking game. Suvarėm, buvo tokios panos gimtadienis. Blėt, atvarė gal 20 žmonių, panašiai bičių ir panų karočių. Ir aš galvoju, nu, blėt, pamokysiu jaunimą. Nes matau, nejaukų visiems, nors ir kaip ir pažįstam jie visi, bet davai, sakau, gerim drinking game, karočią. Ta, flippy cupus. Mm-hmm. Taip, suskirčiu visus komandom, po 5, žinai, išgeri,
turi viską išgerti ir apversti. Ir kai apverti kitus geria ir tipo, kuri komanda pirmą užbaigia. Šiaip ahujenas drinking games, bet reikia su lengvu alkoholiu žaisti. O aš, blėt, su jėgeriu visiems pritravinu žaisti. Žinai, taip pat turi jėgerio tiek šo. Ne, ir aš dar prieš tai buvau išgėrę, nes mano taktika būdavo pripist, kad nebebūtų įtampas ir susibendrauti ir tada palaikyti. palaikyti. Leta riba labai palaikyti be šans. Ir, karočia, žaidžiam flipi kopus ir pist aš jau atsikeliu, karočia, atsikeliu kažkur trečiam aukštį rytus ir toks, žinai, nu tu supranti, blėt, nieko neatsimenu, jaučiu kažkokių nesąmonių pridariu, nusileidžiu į apačią, sen jau sėdi jie visi. O! Plėtas pasitikimas. Nežinau, ką padarė. Ir aš taip, plėtoks. Ir žinai, o ten laukiu to baliaus mėnė. Ir žinai, kur pisa tokį. Ar atsiseksi diržą? Ir tu nesuprankš, kokį diržą. Ir toks, plėt, ir toks, nu viskas, toks, kur... Viskas praėjo, blėt. Ja. O tu lauki, blėt, 2-3 savaitės tą balių. Žinai, taip, galvoj, bus kažkas, gal su kemerga, blėt, kažkas, belekas. Daug įvykių galėjo. Gal ateivį, blėt, nusileis, ateivį lėkštį. Ir aš galvoju kažką, su gal kažką hujeno, jėkingo padariu, įdomaus. Su bėnė, sakau, o kas buvo, sakau, vakar. Niek, sakt, greit kažkaip pripisai, dingai. Mes tą visi šiandien ieškoti, nainam į pirtį, o tu pirties akmenim, taip aš nekis telefon, tu pirties akmenim. Man prisidėjus akmenį ir šneikis telefon. Bet ne tai, kad aš būčiau bitą daris, bet mes tiesiog mes įeinam ir tu šneikis su akmenim telefon. Sen, kaip alkoholis veikia, na. Mes visok tai palikom, karočiu, ir nebemakom. Ir mėgoji pirtie, ne? Klasikinė. Ne, aš gal užlipu, man atrodo, bet, blėt, sen, ir toks, kurva, pisam šit, blėt, žinai, toks jau tie, ką aš kurva daru, kas man yra, blėt. Blėkautinė. Eikti, na, o sako, kaip jums zaibys, čia ir pisas, kažkas ir viską čia buvo. Dar buvo merguot. Zaibys. Tai svarbi jums gerai. Svarbi jums gerai, ne. Fak, davai, gerai, pastabdom. Dar porą laiškų paskaitysim. Kur buvę, kur nebuvę, pro 7 žaliuojant mūsų stalo atsistojam ir puikiausiai savo šiandieną siūlo įvairiausius rinkinius, dovanų rinkinius arba šiaip rinkinius kūno arba automobilio priežiūrai. Labai geras jų dabar šūkis yra daugiau aistros, kai nematai netvarkos. Taip, tikrai. Labai geras šūkis, jau, sako pro 7. Nenumuša kaip dulkėta lovas. Dulkėtas kelias. Lovas ta atlošas tas, tai jeigu dulkima, tai turi eiti nuvalyta. Jeigu mylisi jisai ir saulė taip pat ant teliko, pašvesičiau, tai žinai, blėt, ir dulgus. Kampą paima, kur, žinai, 4 pirkštai prabraukti per ekraną. Gelminė, ir sustongus su to gelminė, kas buvo ant telį? Neklausko. Jeigu iš tikrųjų, taip atvirai kalbant, neatsimenu, kad dabar sutvarkėsi namus, nes nebenoriu gyventi šitos namus. Viskas. Nu jau viskas, jau toks, žinai. Kai, kai naujas batus nusipirki, ateini į parduotuvę su savo batais, kur buvoj, blėt, ahujeni batai. Nu, švarus nu, batai, normalus. Pasižiūrėsiu, gal rasi geresnių. Tada nusipirki naujus. Ir pažiūrė tuos, su kuriais atėjai, su šitais šūdais atėjau, su šitom vyrom, su šitom glumpiam, blėt, aš atėjau čia. Panašiai. Jums supakuoti senus bats? Ne, nakui, išmeskit sudegink. Įdėkit tą, kuris va taip padarys tokį presą. Tai gal ne taip, nu, tipo, prasiplaunam, prasisirbliuojam, bet jau ten kad eit, stalčius tvarkyt, kažkoks šveis. Su napalmais prasisirbliuojam. Nebe, noriu. Durų dieną tą daryti, tai ne, jau nebe. Viskas. Ne, jau viskas. Kapitalinė, sanitarinė diena. Jo, dabar lauksiu metus, nes tvarkysiu, kai tada jau tvarkysiu. And welcome to my life. turi du rinkinius. Šiandieną pro 7 tai yra turbo rinkinys automobiliui. Kodėl turbo? Todėl, kad turbo greičiu išsivalysite savo automobilį. Mobilį, stiklą, visus paviršius, su Pro 7, tai yra odiniai, plasmasiniai, netgi lakuoti mediniai paviršiai tinka būti valomis su šituo valikliu. Taip pat yra stiklo valiklis, veidrožiams ir visiems stikliniams paviršiams. Ir taip pat, kas čia toks ir? Ai, čia yra kvapas automobilio. Taip. Jo, išsivalysit ir...
O turbo, ne tik dėl to, kad greitai galite išvalyti, bet ir greitai viską išluostyti su šita mega turbo šluostė, tai kad į pasimatymus, pasamerkykės, važiuokit, sva, švariai paruošta mašina iš dviejų pusių, pratrinta, dar tokia, žinokit, ir jai, nuoga šikna galės padėti, uždėti nuoga užpakalį mašiną į miškę mylėtis. Turbo. Turbo atsisėsti galės jo. Ant skruzdelino. Kad nereiktų ant šaltos gaudinės sėdynės. O kad nereikėtų ant skruzdelino dėti mikropluoštės šluostės, tai galite nusipirkti namų apyvokos daiktų, tai yra namų kvapas Pro 7 Spring Air ir turi labai fainus rankšlačius. Pavasario oras. Yra nedidelio tūrio, labai gerai sugeria drėgmę, jos galima neštis į sporto klubą, arba išdėti į savo, nežinau, kur nors važiuojant per slipoverį kokį įsimesti ir panašiai, tai, arba į džymą, jo. Kaip sako, skrenut su lėktuvu, labai gerai kuprinytę tokį sidėti, nes jeigu dažnai snukis gera idėja, kažkas jo. Tai ir kūnui, ir sielui. Taip vadinasi šitas nuostabus rinkinys. Tai galite jį naudoti ir kaip dovaną. Pro7.lt svetainėje su nuolaidos kodu VTP141 jūs gausite 10% nuolaidą. Dovanokite švarą, be jokio vargo, sutaupyti laiką, nervus, pralūkstančius lūkesčius. Nu gerai, žiūrėsim dabar. Lasdukys, kur? Lasdukys, kvapų lasdukys, turizmė pirmą. Kvapuką, darbukį, labai gerai. Šitam ofisi neturėjom kvapą. Turėjom biškų tuletukį, bet šitą nebuvo. Skaniai kvepia. Amerika. Pavasarį. Ne? Spring. Amerika kvepia. Skaniai kvepia. O, prašau. O koks šit labai kvapas? Džekistė primena. Švaros kvapas. Švaros kvapas. Švaros. Aistros kvapas. Aistros gyvenimai kvapas. Ką tik išvalia. Sieksą. Koks kvapas jums labiausiai pajauti? Pajaučiat anterogeninių zonų, kokį kvapą. Viešbučio patalinės kvapas. Jo, blyčio, ta baliklio kvapas kažkodėl man asociuoja. Man toks kreminis kvapelis. Tai vat kaip šitas, vat čia ir yra toks kreminis, ne? Jo, toks jo šitas. Tai tau šitas jau sukelia, ne? Jau riečiai žirgėliai visi. Jau rolandukas lėks. Jau temsta. Valandas jau temsta protas. Turim pro 7 nuolaidą? Turim, 10% pasakėm viską. Viską? Taip. Gyvenkit švariai ir darnoj, ir meiliai. Gerai, turim dar vieną laišką, vadinasi laiškas psichinė. Sveiki, Hebrytė, nepradėsiu, aš jūsų gir, tiesiog pasakysiu, kad visi podcastai peržiūrėti, gal net ir po porą kartų. Merga rašo ar birčiai? Merga. Gerai. Esu, žodžiu, gerbėjai. Žodžiu, klausiausi praeito podcasto ir noriu aptarti laišką apie išprotėjusią merginą. Atpažinau iš esmės save. Aišku, vaikinas rašė ne apie mane, bet buvau tip top tokio charakterio. Santykiai prasideda, viskas gražu, drugeliai, sparnai, iki dangaus ir taip toliau. Ir iki pirmo vakarėlio. Atrodo pasitikė žmogum, bet vis tiek randi prie ko prisiknist. Tai pažiūrėjo į kažką ne taip, kaip man patiktų. Tai balso tembras ar tonas nepatiko. Su žvengais visur gale. Aišku, kad žveng, nes kitaip kaip psichinė atrodo. Na, kai atsimenu, kokie buvau, tai dabar labai juokinga atrodo. Bet tuo metu visiškai atrodė, kad vaikinai ar net vyras duok dėvė jiems sveikatos, kad su manimi tokia atvėrė 10 metų, tik nori mane kažkur apgauti. Tai va, nuėjau aš pas psichologus. Nėjau aš nei pas psichologus, nei pas psichiatrus. Pat išsigydžiau. Nuėjau du kartus pas psichologą, apsiverkiau, sako, viskas, tu pagėjus. Gerai. Žodžiu, kad nori mane apgauti. Pat išsigydžiau. Pirmiausia, mečiau gert. Vienas. Gers yra. Gers. Nes nublėt. Kai tik išgeri šotą, tai su kiekviena taurelė vis naujos pavydos, savęs nepasitikėjimo čekas. Eikim prie to, kai kurie žmonės negali gerti švis tiesiog. Švis negali gerti, pritariu. Jo, nemoka kada sustoti, arba nemoka handlinti to, kokie yra išgeri. Jo, pažįstu tokių. Antra, savo įsikaliau į galvą, kad nesu aš čia jau tokia negraži. Nu, nesu gražuolė, bet ir Halloween'ui kaukės dar nereikia. Pridedu fotkį. Tai jeigu žmogus tikrai mylės ir neis į tą kairę, trečia, jeigu ir nueis, tai tegul protingai eina, kad nesužinočiau niekad gyvenime. Tada nei jis kvailas, nei man širdis skauda, kai nieko nežinau. Iš esmės, tai visos dramas prasideda nuo pavydo. Vėliau supranti, na, kad pati grybo prisipjoviai ir prasideda visos tos neišeik, nesiskirkim, bet tavęs negaliu, nusižudysiu, bla bla bla, grėbėsi visko, kad tik tas žmogus
kad tik žmogus bepaliktų. Ir kai sakau visko, tai mano atveju iš viso esu net pasakiusi, kad tėtis mirė, kad tik pagailėtų ir pasi... Rediko gynybą vadinam. Arba Rediko kontrapalimą. Žiauriai gėda žodžiu. Žodžiu, vaikinuk, paliktų ją, kad ir kaip paneliai ir tau skaudės, patikėk ir jai bus geriau. Paliksi, tu paliksi, kitas, trečias, na ir pagalvos mergaitė, ką jai netaip santykiuose daro ir keistis tada pradės. Ir bus laiminga, ir tu turbūt rasi savo, su kuo būti laimingas, ir netgi po to garantuoju, bus geri draugai. Negarantuoju, aš negarantuoju. Su visais buvusiais ir net buvusių vyrų, iki šios dienos esam geri draugai. Blet, gera psichinė, iš tikrųjų, jeigu jau daug čia tų vyrų. Žodžiu, apie bendrinant, panos, baigiam išsipisinėt. Darnai, bėkit nuo tų psichinių. Taip, gerai, gerai. Ačiū už afigieną turinį, bučkiai visiems. Rokai, nustok laižyti su Davile. Vis tiek psichiniai išlindo, blė. Žinai, kas, mes... Kurį čia podcast su... Su Jenkiu? Nu... Ne psichinė, atrodo. Mes su Jenkiu ir su Bartuševičiumi psichinė, žinai. Su Bartuševičiumi, ne? Ir mes pa... Jo, su Bartuševičiumi pakalbėjom apie tas psichinės ir kad, tipo, kaip čia išsiskirt, blė. Ir tipo, sako, nusižudys ir mes, kur su, nu, nesam, negali būti toks laiškas, negali būti tokia moteris, kad taip, aš nežinau, ar kada nors po podcast'o gau tiek žinučių į Instagramą, kiek va po to laiško apie man irgi taip pat, ne? Pizda, kiek bičių, seniai, tai čia dar pusės, ne, dar čia pusės, karočia, dar daugiau dalykų gali būti. Kiek iš tikro bernų gyvena su psichinė mergom ir vienas... Ir atvirkščiai? Psichiniais bernai. Jo, bernai irgi. Aišku. Aišku, blėt, mergai išeina su draugam, tai kur buvai, pisais jau skam. Jo. Aišku, jo, nebūkim seksistais, bičiai irgi, blėt, nesveikų yra. Taip, daug žmonių psichinių. Psichinių, jo. Aš manau, tai iš nepasitikėjimo savim ateina. Labai didelė dalykų. Arba iš per didelio pasitikėjimo ir noro kontroliuoti visus ir viską aplinkui, save. Okay, gali būti. Tai žodžiu, viena iš tų žinučių buvo, parašė bičia, sako, aš irgi lygis tokia pačia draugavau. Tik tai, jeigu kažkur išeinu, prasideda mėtymai, daiktų svaidimai, jeigu aš tik sakau, man atsibodo, sako, tu manęs nepalyk, aš nusižudysiu. Nes mes čia davėm patarimą, tipo, nesiparink, jo čia gazdina. Tai, jisai parašė, sako, man irgi gazdina, kad nusižudys. Ir kažkaip vis tiek užpiso, išsiskyrėm. Susimėtė jį greit su kitu bičiu ir po pusės metų su jo draugaudama tada nusižudė, karočiu. Pasikorė po pusės metų pasibūtė. Tai jeigu mes sakėm, kad čia tik gazdinimai yra, tada aš atsijimu šitą ir sakau, ne, čia nėra tik tai gazdinimai. Manau, žmogus silpnumo akimirką gali tai padaryti, bet aš vis tiek laikaus tos nuomenės, kad tai jūs negali gyventi gyvenimo su žmogum vien dėl to, kad jūs bijot kad taip... Jis jo, tave terorizuoja. Jo, nes teroristai tada laim, kaip pasiduoti terorai. Jūs turit padaryti viską, kad kuo švelniau tas lėktuvas nusileistų, bendrauti su jos tėvais, padėti, tarkim. Bet aš žadėjau sakyti, bet, geriausiai išgydo panas, ir ne tik panas, bet ir vyrus, dažnai pagydo tėvai. Žinai, kai tu... Tiesiog nieko nepranešęs, nieko nepasakęs, susižinai ar ten, kur gyvena tėvai, ar kažkaip numerį gauni. Vis tiek jau keturis metus. Jo, jeigu esi, tu paskambini ir sakai, žiūrėkit, ten Regina, mes gyvenam per kunkiami, yra tokia situacija. Vingungiroj, yra tokia situacija, aš nežinau, ką man daryt, aš noriu išsiskirt, aš žinokit, aš šį vakarį išeinu, jūs darykit, ką norit, atvažiuokit iš Ukmergės pas Gitaną ir prižiūrėkit ją, nes aš daugiau nebegaliu, nes jinai mane terrorizuoja ir panašiai. Tai arba tėvai nuleis ant žemės, arba tėvai užkirs prevenciškai savižudybę jos, jeigu jau ten žinai, arba tai bus jų našta ir jų problemos, nes tai yra jų vaikas, iš tikrųjų, ja. Ir jie tegul tvarkosi, nes kitam žmogui, blėt, eina, nahui, nes, į tėvus kreipiasi visada. Mes iš tų vaikystės laikų labai esam nepratę sakyti kažkam, nes, pavyzdžiui, jeigu eini ir tave pastovi pasitink kokie huliganai kažkurioj vietoj, ar kieme kažkoks tave skriaudžia bičiuką,
ir mes, blėt, ką aš sakysiu tėvam kažką. Ja. Užtenka, tikrai vaikui užtenka žinot, kad yra policija, blėt, no. yra suaugę. Nereikia būti kai Stranger Things, kad viską tu turi išspręsti. Pats išspręsti, blėt, antgamtiškai. Dviračių pabėgi iš namų ketvirtą nakties, no. kad išgelbėtum pasaulį. Draugeliui galios ja. Prasideda, blėt, kažkokio. Jo, policijos iš vis nėra, tėvai, tu savaitį dingsti kažkur išvažiuoji į Las Vegas, o tėvai... Ne... Aš į Las Vegas išvariau. Tai supraskim tai, kad nesi tu vienas, yra daugiau žmonių aplinkui, kurie suinteresuoti tą pačią problemą. Jeigu jūsų santykiai yra jūsų problema, tai atsimink, kad ir tavo tėvam, ir jos tėvam, irgi tie santykiai yra labai svarbus dalykas. Tai tu gali pasikonsultuoti. Ir jeigu ta žmogus tau yra problema, yra ir daugiau žmonių, kuriem yra ta žmogus problema. Nes dažniausiai ta žmogus yra paskleidęs visą terorizmo tinklą visiems. Tai kažkas turi kitas tvarkyti su šitom problemom, o ne jūs pats. Ir nesikraukit tikrai, taip kad slidis kuo greičiau. Jo, čia yra toks kaip mumbu su bairiu rašymu. Sėdi prie bairio, sėdi prie bairio, blėt, dvi savaitės, nežinai kaip užbaigti, tada pasidarai raitingą. Su dar kokiais dviem komikais ir pasakai bairį ir kitas pis per sekundę pasako punchline. O, blėt, va, pagaliau turiu bitą visą, nes turiu pabaigą, žinai. Jo, ir tam čia suveikti. Jo, tu kartais atsiremi į tokį bloką ir nežinai kaip išeit, tiesiog reikia pasikonsultuoti su kitais žmonėm. Daugiau žmonių pajungti reikia į tą dalyką. Mm. Ir kartais problemas daug paprasčiau išsprendžia. Jo. Tai... Aš tai sakau, nebūkit terrorizuojami. Niekur gyvenime blackmail, šantažas ir terrorizavimas santykiuose neturi būti. Neturi būti tokio dalyko. Ir visokie, blėt, šitie aukos, vaidinimai ir taip toliau. Mm. Aš dabar, tu sakai, žinai, apie huliganus, man irgi ten, blėt, reketavo mokyklai, blėt, niekam nesakiau. No. O tu galėjai nueiti pasakyti, bet va taip aš įsiprėjau. Gerai, pavadint savaitę ožį, o ne, tas kurva ožys sako. Nu ir gerai, ir atsipistų pas savaitės, blėt. Jo. Eitų kažką kitą jie veikti. Jo. O tu, blėt, kenti metus du, karo čia eina, blėt, baink per kepurę, blėt. Rytoj 10 litų, blėt. Kažkur štų gausi 10 litų. Mano mam 10 litų neturim. Neturim, blėt. Ponkis pridavinėjai. Kiosi, kioskas. Jo, blėt, aš per mėnesį 10 litų gaunu. Galvoju, aš įsivairuosiu tau 10 litų, kur va, durniu tu, blėt. Nesakai, durniu. Nesakai. Jo. Aš tai dabar pagalvoju, blėt, jeigu mokyklai galėčiau grįžti su savo protu į tos pačius išgyvenimus, kurias tekt, aš norėčiau nes proto su fizinė gale grįžti. Su fizinė gale? Nu, ta prasme, daužyčiau penktokus. Žinai, kur toks eina? Bet kūnas tas, tik tai, kad jėgos. Kur prieinu kie šeštokai man į pilvą. Ai, pilvą ir tokį, žinai, su ta rankyta tokį, blėt, kur kem 5 kilogram sveri, bet bankė kaip 9 kilogram žmogaus. Vaikas skrenda, blėt. Vaikas skrenda, tad... prie kito einim. Bet, o tu nemanai, kad, pavyzdžiui, jeigu mes šūliai būtumėm girdėję apie tokius Amerikos visokius, kas vyksta, ten šaudimai ir panašiai, kažin, Lietuvoje yra tokių, kur ateina vaikas psichologiškai traumuojamas, nu, bulinamas, ne, jeigu ten turi patyčias. Ar yra buvę Lietuvoje, kad ateitų, blėt, su kažkuom, kad atsimojuot prieš tos? Nu, gerai, su armatūros gabul. Blėt, manau, čia žinių vertas reportažas, jeigu... Jo. Buvo dabar neseniai, kad atsinešė ginklą, bet aš nežinau, gal jisai buvo ne... Buvo kur čia buvo? Airsoftinį ginklą, bet toksai bulinamas vaikas, ane? Nežinau, kas jis toks buvo. Tai buvo, kėdainėse atvarė tėvai kažkiek, kad tipo, kažkoks romų tautybės bičiukas bulino... ne romų tautybės bičiuką ar merginą, tada atėjo tas baltaveidis pašnekėti su to romų vaiku ir tada jau... Baltasis veidas. Jo, ir tada jau romai atėjo kėdainiuose į mokyklą, blėt, su kirviu ir su kažkuo. Girdėt šitą staciją? Čia dabar buvo? Ne, čia prieš kelis mėnesis. Bet čia kėdainiuose buvo, jo, ir taip pradėjo mokyklui bėgioti su kirviu ir ten, blėt, pakvieskit man... Nu, ten užsikūrė toksai. Tai tokie dalykai išeina į žinias. Mm. Konkretų šitą atvejį pas mus mokyklai buvo. Pas mus buvo bičiukas toksai. Su skiauterį raudoną vaikščiai, panevežiai. Drasas žmogus buvo. Sakau, buvo. Ne, drasas žmogus buvo. Ir
Ir jisai buvo metas vyresnis, man atrodo, už mane. Aš buvau 11-tokas, jis buvo 12-tokas. Ir jis turėjo klasiokę tokią, ar iš paralelinės tokią paną, kuri ten iš Šaulius ėjo. Nu, tokią bakūrišką paną. Ir jie kažkaip susiginčiojo. Ne, būtinai reiškia, kad esi Šauliuos, tai bakūriška pana esi. Ne, nebūtinai. Tuo metu, nu, bet žodžiu, asmenybė nustatyti charakteristiką. Nupiešti portretą. Jo, ir suginčiai, ir po to aš su jie sodė gėriam ir klausiu, kaip ten viskas buvo. Tai sako, jis man parašė, sako, aš nebendrauju su tavo intelektu, žmonėm nebendrauju. Nu ir turėjo pažįstam. Sakiu, aš sako, davai aš sako, savo draugus pakviesiu, galėsi, blėt, su savo intelektu pabendrauti. Gerai. Ir kratčiai, jinai pakvietė savo draugelius pašnekėti su juo, bet prie pat mokyklos, iškart prie paradinių durų, ir bet jin pakvietė nenorėdami nieko, kad tipo, nu tiesiog... Bet tik pašnekėti ar jau... Jo, pašnekėti, O tai kas jie, o kodė pla, tai jie susipyko jo. Kažkaip, išsiskyrė? Kažkas, jo, ne, jie nebuvo para ar kažkas, bet tipo, nesuėjo jų vaibus. Gal jin kažką ant jo pasakė, jisai atgal pasakė, žinai. Okei. Okay. Nu, nes sen. Kur nusiskus? 2000-ųjų raudonus kiauterė, panevežį, tikrai turėjo triggerint žmonės, kai kurios. Ir sako, žmonės, aš pakviečiau jie, savo... Triggerinat, kiauterė, vargšai žmonės, blėt, tikrai tokį gaidį reikia mūsų, dėl jūsų šventos ramybės. Nes kaip čia vaikščias su skiauterė, blėt? Pakvietė du draugelis ir aš, nu, tipo, aš tikrai, sako, nenorėjau nei kad jie muštus, nei ką, žinai, bet... Pakvečiau ir jie, sako, pamatė jį. Jo, ir sako, jį pamatė. Ir sako, iškart pizdint pradėjo. Nu, ta prasme, sako, pamatė tą bičiuką. Sako, blečiu mane kažkoks, tipo, užpizo. Nu, ten kažkas. Ir jie galvoja, tais bičkiai kresėm protą, bet jį pamatė, supizdino. Nu, ir aišku, kadangi viskas buvo prie mokyklos, jie iškart išmetė iš mokyklos. Ja. Ja, išmetė. Nes tas išožino. Iš triochla kurva. Jo, jo. Fu, blėt. Jo, tai buvo pas mūsų mokyklų toks. Toks tai. Į žinias nepapuolė. Bet tai ten buvo toks, žinai, nebe ginklų, be kažko, bet toks... Bileido ant žemės gaidį. Susidaroja, jo. Blėt, blėt, sen. Ir tas bičiukas atsinešė tikiuos ginklą į mokyklą. Blėt, aš kažkaip jo pato neatsimenu. Jis liko mokyklai, bet aš kažkaip jo nebeatsimenu daugiau. Bet nusikutas kiauterį. Gal persidažė plauks, gal kažką. Gal juodas kiauterį persidažė. Yeah. Kaka! Blėt. Aš juodo evis dabar. Kur? Gerai. Dar vėl, aišku, tai. Atsakymas į 139 podcast'o laišką. Gerai. Irgi apie Saiko, ne? Merginas. Kur manis nebuvo. Visus dedam. kad žinotum. Kad žinočiau apie ką aš nebuvo. Tu čia tiesiog bičas pasako, kaip su Saiko merga. Reiks man pasižiūrėti tą podcast'ą. Nežiūrėk, na, ten labai pozityvus. Tau nepatiks. Labai gerai vaibinai. Nėra tos agresijos. Nėra tokio kažkokio. Nėra tos arogancijos. Visi pikti, blėt. Jo, kažkokios. Noriu pasidalinti ir patarti bičiukui 139 podcast'o laiško, nes įdėjau toj pačioj valti. Kur čia plaukė jie kažkur? Situacija buvo absoliučiai identiška ir tokios parazitas egzistuoja. Gaudavau pizdį, net jei su mašina praleisdavau panas perėti per gatvę. Tai iš karto... Pala. Eik tu, na. Važiuok per pešiui perį. Va čia tai yra didžiausias red flagas turbūt pasaulyje. Tu sustoji praleisti mergas, dėl ko praleidai? Per pešiui perį. Iš pisties nori, jo, tai pisai kažkuria. Patinka tau jos, pistų mane. Aiškiai pisai, blėt, jeigu jau praleidai per perį. Kas? Kas yra, blėt? Mentai iš galo važiuoja. Atgylė, blėt, kas tau yra? Gerai, jeigu dabar žiūrėk, visi susigalvojam, koks yra, vat, įsivaizduokit, psycho merga, ir visi, mūsų čia 5 yra, sugalvojam, koks vardas turėtų būti. 10 sekundžių sugalvojot, koks mergos vardas psichinės tokios. Aš gerai. Sugalvojau, bet, blėt. Gerai, sakyk. Dainora. Labai specific, blėt. Sen, bet kažkodėl, kur man Dainora, blėt. Ingel. Kas? Inga, blėt. Ne, Kristė. Kristė, blėt. Kristė. Kristė, Sandra, aš norėjau tokį kažką. Jo, toks tradicinį. Davilė, kokį tu vardu? Irina. Irina? Blėt, nebuvo panevežinė. Irina. Andrėlį, kokį tu sugalvoji? Bet Sandrelo, vat kažkas yra Sandrelo, Sandrelas turi bad rap kažkokį Lietuvoj. Per daug chujovų Sandrelo Inga, blėt, Inga labai užpisanti. Inga norėjau sakyti, blėt. Inga, blėt, nu psichinė. Ja, ja, Inga. Bet iš šūlės Inga, dabar jau Ingu kiek yra nuostabių Ingu pasaulyje. Jankauskaitė.
Palinskienė. Nu. Bet tai čia iš anos kartos. Jo, bet čia Inga, va tokia šulės Inga. Ingel, jė. Jūra, jeigu vardas yra mergos, gali būti. Per mažai jūrų pažįstu, blėt. Aš irgi nepažįstu, man atrodo, vien, ai, turiu giminaitį vieną jūrą. Tai žodžiu, mašiną praleisdavau panas perėt per gatvę, tai iškart sakydavau, patinka tau jos, ne, pistų mane. Dar prie to pačią jį niekart nedirdavo, nes nueidavo į dar... Dar prie to pačią jį niekart, dar... Ai dar, ai, dar kas, jinai niekur, nakui, jinai buvo, iš principo nedirbdavo. Jinai nenorėdavo būti tas mažas raktelis dideliai mašinai. Ne, nes jinai prie to pačio niekur nedirbdavo, nes nueidavo į darbą, kažkas nepatikdavo ir nuspręsdavo nedirbt. Nakui, visi išpratėti. Žinai, kai merga grįžta antrą dieną iš naujos darbo, nakui, visi debilai ten, visi asilai kažkokie. Kur nueisi visi asilai, ja. Blen? O rytoj, ne, aš tai neįsiu rytoj. Tikrai rytoj, viskas, aš jau padėjau kryžį. Ja. Aš išsintinėjau visus nakui. A, antrą dieną, ja? Dyrikas, antrą na. Dieną. Tai ja. Žiūri į mane, sakau, tu išpist mane nori, kas. Ja. Kirtis buvo neįmanoma. Neįmanoma. Nes iškart būdavo dainelė, geresnės nerasi ja. Arba nusižudysiu. Eik tu na, kurba, kur, bet tu ta, žinai, tu geresnės nerasi. Rasi, arba aš nusižudysiu. Jeigu rasi, tada aš nusižudysiu. Nerasi, arba nusižudysiu. Blėt, ant kiek nusižudysiu. Tada aš nusižudysiu. Ja. Kur tu, kurba, blėt. Ką tu esi, abelėtų, blėt. Arba rasi, tada aš nusižudysiu. Nu, pabandyk, tada aš nusižudysiu. Gerai. Nori, blėd, ant tavo sąžinės, kad gabėtų. Pasižiūrėsim, blėd, kaip tu gyvensi toliau, kai aš nusižudysiu. Na. Išvaryt ją iš namų buvo be šansų. Greičiau šetoną iš kunigų išvarys, negu ją iš namų. Lengviau tarakonus išnaikinti ir... Šetoną iš kunigo, nu gal. Šetoną iš kunigo. Bet po jo šetoną iš kunigo. Bet po jo... Po jos eilinio išėjimo į darbą, prieš išeinant dar susirėjom, pasakiau gana. Gana yra gana. Nuėjau į parduotuvę, nusipirkau didžiausių šiukšlių maišus, greit susimečiau visus daiktus ir grįžau gyvent pas, aš galvau, pats įlipau į maišą ir apsimečiau, kad negyvusios. Užsirišu. Tad dus pradėjau, blė. Žiūri, prasiplėšiau skilutį. Žiūri, pareina, aš ne. Spardu, sakau, čia būlės. Čia būlės. Va čia yra geriausias planas, kokį bičių sugalvoja per 4 metus. Apsimėsiu bulvių maišų. Jo, grįžau gyvent pas tėvus, o tada sekė šimtai skambučių žinučių, kurių neskaičiau ir nekėliau ragelio. Blet, kaip gerai, kaip turėjo palengvėti, visai, matai, ingas, kam bzz, bzz. Biderą pakelt. Žinai, kur taip ateinu žinutį ir matai pagrindiniam, kur tik biderą pakelk arba aš tau ir daug tai... Viskas, aš žu. Viskas, aš jau žu. Paskutinis. Tau, lai tau būna ant sa. Jei dabar negrį. Jeigu dabar nepakel, aš tau pakėsiu biderą. Jei dabar ne. Aš tave mėl. Kurva, paskutinė, žinu. Prašau, grįžk, aš tai myl. Viskas. Jau važiuoja greitoji pa. Mane uždarė į durn. Vasaras P. Vasaras, bet koks skaičius. Nahui. O tada sekė šimtai skambučių ir žinučių, kurių neskaičiau ir nekėliau ragelio, bet netyčia norėdamas atrakinti telefoną, paspaudžiau ant messengerį ir pamačiau vaizdelį. Atsinti supjausti tų kojų ir rankų fotkės. Ten mėsos atvipusios, akivaizdžiai reikėjo siūt. Paskambinu 112, ją susirinko ir detalesnės istorijos nebežinau. Tai va, žinai, kas, kai sakėm, kad išsiskirti reikia, bet reikia mokėti lėktuvą nuleisti. Ja. Čia biškį sakyčiau... lėktuvus kaip per Madagaskarą, žinai, kur pingvinai lėktuvą valdė, kur krito lėktuvas ir į pabaigą štarvalą užtraukė ir galvoja šturvalą ir galvoja, kad jis tiesiog ne taip. Trajektoriją reik pasiekti. Ja, biškino anksčiau reikia nesakyt gana, o sakyt gana yra gana. Sakyt Kristė, Inga, žiūrėk, dabar tu, karočiu, darbe, grįši, manis nebebus.
Galim susiskambinti, bet aš jau nebegrįšiu, taip. Išsakyk viską, ko nori. Aš su tavo, su tavo tėveliais pakalbėjau, jie atvažiuos pas tave irgi, padės tau, taip, morališkai. Nereik vieno žmogaus palikti. Nu, nereik palikti. Turiu dar juodesnį atmazą. Parašyk atsisveikinimo laišką jai. Raštelį? Kad tu, kad, jo, kad tu nusprendi, kad ant jo sąžinės permest. Kad tu nusprendi, ką nusižudyti? Blet. Ne, aš nemanau, kad čia tas atvejs, kur su ugnim reikia kovoti ugnim, žinok. Ne. Ne, man blet. Aš sakiau, čia juodas. Gal vienas iš šimto... Aš hipotetinis čia buvo, čia tikrai nesiūlymas. Vienas iš šimto gal suveiktų. Liksiu, nu. Bet 99 iš šimto... Ką tu čia darai? Ne, nu tu man grasini, gerai, nebegrasinsi. Čia kaip, ai, čia kai Marozas taip prieina prie tavis, duok pinigų, tu man duok pinigų. Na, ką? Nu, ką tu duok? Ką tu kur? Nu gerai, sveikin, prajuokin. Ble, jo, prajuokin mane. Gerbiu, gerai. Išlenda Giedris Masalskis iš krūmų auksų. Čia buvo tikrasis. Su sukarpytais, pėm litus susikarpys pats jojo. Tai sakai, ne. Tai žodžiu, jinai, nežinau, kas atsitiko, vėliau dar sekė skambučiai, persikėjimai, bet svarbiausia yra ignoruoti ir neduoti pretekstų prikipti. Nepaisant to, ką ta viškė su galvos padaryti, tai nėra tavo kaltė, o išsilaisvinus gyvenimo kokybę absoliučiai pasikeičia. Pohui, kaip, bet skirkis, didžiuosiam raidėm. Linkiu drąsos, tikrai viskas bus gerai. Mes šitą žinutę, man ir, sakau, žinutėm rašė. Ir sen, pala, žinutė, skirtis. PS. Po to sutikau savo žmoną, su kuria esame 7 metus, iš jų 5 santukai šauktų, kas post skriptum. Tokių kurvų yra da, hu, ja. Vat su emojiais. Na taip. Jo, aš negalvoju, kad šito, aš kažkaip nesu gyvenime susitikęs su tokia, nes aš gal netraukiu tokių, žinai. Su psichopatinarinė? Viskas tokių. Nors buvo viena linkusi. Blet, aš galvoju dabar. Aš dabar, bet aš labai nipinau, labai užiršau mazgą kažkokį, žinai, tipo, ir aš atsimenu, buvo toks, kur atvarė, darėm, mes gal, blet, mėnesį susitikinėjom ir dariau balių pas save. Ne Vengungė, roj, kitoj hatoj. Ir jinai atvarė pas mane, bet jos sakau, bet vat kas yra, jos labai gerai pisasi, blėt, labai jos seksu. Ir vat bernai vat ant to ir pasimauna, kad žinai, kur vienas dalykas labai blogai, bet kitas labai gerai ir dėl to galvoju. Žinai, koks psichopatas dar gerai pisdavosi Hitleris, kur po to moteris mirdavo tiesiog. Jo, po kaip išsekindavo, iškankindavo, jo. Nes ant Crystal Meth jisai išsivizduoja, jeigu turėjo. Jo, ir jinai kažkada atėjo į balį, žinai, tipo, ir aš pakviečiu, sakau, čia bus balis, ir atvarė, ir jinai man parodė, sako, einam, Tuliko parodys, atėjo ant pasikėlės, sako, aš užsidėjau giedras tokias, kur, nu, tipo, iki čia giedra. Aha, tas atrodo kaip giedras, bet jos nėra iki galo, kur gali tik, blėt, triusikus patraukti ir daužyti, žinai. Sakau, zaibi, žinai, ir, nu, ten pašnekėjom kažką, bet nepasipisam tada. Jau čia norėjo, kad aš tada jau dabar gal matau klaidą. Bet mes valandą gal, blėt, dar pabuvom ir kokias 8 ar 9, dar net ne vėl, blėt, dar, žinai, ir jinai, blėt, išbėgo tiesiog iš chatas ir man rašo, blėt, aš čia dėl tavęs susidėjau giedras, žinai, kur taip, tu užsidėjai giedras ir aš dabar turiu visus svečius nakų išvyti iš chatas, kad pasipys galė. Vizduoju, jeigu būtum pasipysis su jie, pizda. Aš buvau pysis su jie, anksčiau ir po to dariau susitaikymą, blėt, pasipysimą, bet... Jo, jų viskas įsiskyrėm, užsidarėm ir kažkaip, blėt, pasipys, būtų gerai dar. Ir pasikvietė jį pas save, jį gyveno su būto šeimininkė, prasme, 3 kambariai, vienam kambarį, nu, jį gyveno, tipo, vienas kambarys jos, kitas būto šeimininkė. Tai mes ten kažkaip nuėjom tos fotelius susistumėm per vidurį pupiką. Jo, pupiką. Nes draugus nakvos. Jo, susistumėm, bet buvom starę, kad tipo išsiskiriam, bet davai pasipisam, nes zaibis buvo seks. Ir pasipisam ir aš grįžau kažkaip tą pačią naktį, nemėgau, žinai, blėt, zaibis, čia kurą pasipi. Ir jau raš, tu po tokios karštos nakties asilę, blėt, taip, nesgi
O, ir toks, blėt, aš va šitam adekvatumą turėjau jau nuo seno kažkaip, žinai, ant tų skemų visų, manęs nuskemint sunku ir psichinės mergos, aš labai, va taip, blėt, labai greit galiu pajau. Toks, kur, kur man, nu, man čia didžiausias, blėt. Labai nenorėčiau, kad pasentų šitas kažkaip labai blogai. Prastai, žinai, ne? Jo, jo. Pusės metų darom mantelis būtą prapisęs. Jo. Ir Aistė žmonių žurnale intervą duoda Aistė apie savo buvusią meilę, kaip jie kankino ir aš tada zuikutį susitaikė. Jo, tavo žinot, kur va tu šėrino jos straipsnį. Pabandyk žmonėms, na, pizdžio. Žertvą. Vlad, ne, šiaip yra daug kelių blogai išsiskirt. Jo. Bet aš bet nu vat aš mano asmenybė tokia biški, bet aš suprantu bičius, kurie kažkaip įgriūna į tą liūną, nes jiem tas ekstremumas, blė, tas kaip čia pasakyt. Jo, kur tipo arba labai achujena yra su pana, arba labai chujovai. Gali tave apgauti, nes kai tau labai achujenai, nu tu galvoji, nėra geresnė jausma. Nu gerai, pasipykstam, kas nepasipyksta, no. ne? Bet užtad susitaikom, blėt, pažvengim ir pasipsam achujenai. Bet po to, kai turi palyginti su kuo, nes čia būna dažnai pirmi rimti santykiai, bičių. Ir galvoji, kad čia visi tokie santykiai. Ne, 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 neturi būti tokie visi santykiai. Ir tada, kai pabūna su normalia moterim ir apsiženė po 2 metų, nes galvoji, viskas, aš blėt, jau laimėjau aukso puodą, kai su psichinė pabūni. Tai yra, blėt, psichinių mergų. Labai, labai daug yra. Ja. Labai. Drama, tokių drama queen yra. Bičiai, psichiniai, jie... Jie, jų yra mažiau, manau, bet jie tokie pavojingesni, blėt, jie, nu žinai, fizi... gali sužaloti, jo, jo, jo. Gali užmušti, blėt, ir dažnai daro tą. Jo, čia, ir, ta mergas... nu, čia irgi yra flagai, nu čia, jo, jo. Čia visiškai kita, nu čia, čia kita tema, čia yra tų mušamų, bet čia, žinai, būtinių konfliktų. Aš pasakysiu kitaip, tai tom mergom reikėjo tada savo laiku pistis su tais, kurie yra vieni su 2 mergom, nekviest kaimiečių bernų ir jiems ant kelių sėdėt, nes po to tu kurvas su tais kaimiečiais ir visą gyvenimą... Ir kurin dabar. Ir jo. Kurinai dabar. Nu, ir visą gyvenimą tos mergos vas su tokiais marozais, blėt, ir turi problemų. Visą fucking gyvenimą. Tai viena, tai kita, blėt, jį tą uždarė į kalėjimą, dabar kitas susirado. Tas išėjo iš kalėjimą, dabar tą gaudo. Tas žinai, kas yra nachui, moterų per didelę problemą? Kas joms? Nes jom per geri vyrai yra neįdomu. Mm. Ne iš vienos, Davilė, tu tą patį gali pasakyti. Nu, jeigu man nu, per geras vyras viską už mane padaro, nebeįdomu, ane? Nu, tiesiog, nu, nebėra kažkokio intrigos. Jokios. Jum turi, blėt, kažkokį intrigą, būt kažkas... Kažkas neaišku. Turi degimus įjungtis būt nu, bent ant antro, nu, iš 9, žinai? Kas? Jums lygiai. Ne, ne, mums visiškai tu nereikia. Tu tai kurva ramykis, blėt. Mums jokių intrigų nereikia, absoliučiai, blėt. Jeigu... jeigu... Taip, bet jeigu aš būsiu namuose, ten namų šeimininkė, gaminsiu valgyti... Akujienai, aš apsiženčiu su tavim, blėt, kartą. Būk. Pasavai, va, Andrėl, taip, ne? Taip. En, būkit jūs šeimininkėm, darykit mums valgyti viskas, blėt, mes viską dalykim. Mes sustvarkysim. Vat, ka, va, va čia va yra, va, man, o jum įdomu būtų su tokia pana, kur viską dėl jūs padar. Taip. Taip, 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 achujienai būtų. Jo. Ja. Jūs galvojat, mes norim šitų, blėt, kažkių intrigų, kažkių viešo, blėt. Žinai ką, aš jiems sukelsiu pavydą, ja. Išeisiu ir nekelsiu per parą. Ja. Aš nieko nedarysiu, aš pas ja. Draugę aš tiesiog, aš darysiu, aš tiesiog vat, noriu, kad jam aš darysiu sin, suklibint. Suklibint. Ja, ja. Ir grįžti aha, tada, kur reik. Tu, blėt, buvai? Taigi pas draugę, aš tik norėjau, nach, tu taip darai. Mm. Nu, nes nu, norėjau. Žinai, ir kur vaidino, kad nesupranta, kad drama dar. Tai gerai, nu. Tu su draugė buvai, aš su draugais buvau. Tai jau grįžau namo, jau pizdajau, čia prasidėjau. Balsą message. Palauk, už to atrašys pas mus. Ne, ko mes mažiausiai norim? Dramų, mes mažiausiai norim, blė. Kur, kodėl jum atrodo, jeigu žmogus dėl jūsų viską dar, tai blė, čia blogai, per daug prisirišęs. Per daug prisirišęs, žinai, kada yra, kai tu dar nedraugauji su žmogum ir jin... Nu, negaliu apie tave negalvoti. Žinok, jo, vat kai tu dar nedraugauji ir tada vat moteris tau rodo kažkai perdėtą dėmesį, tada yra nejaukų. Būnam namie. Nes tada tu galvoji, kad čia yra psichinė merga. Bet jeigu tu jau esi santykiuose ir viskas gerai, sėdi, šneki, blėt, adekvačiai bendrauji ir pana, aš ne, žinok, aš man patikdavo išeiti į miestą, bet dabar išeinu, bet tave su drauga man neteko tikslo. Ai, nachui, nebeįdomu man su tai. Man zaibys būtų, jeigu pana tai pasakyt. Idealių santykių dramaturgija. Jūs susipažįstat šokiuose,
tokie išsitaškę, pasilaižot, kitą dieną ten prablaivėt, pabūnat, pavalgot voltą, išsiskirstot. Po trejų dienų, plėt, kirba kažkoks, kirba. Bet tada sustinkat šiaip kažkur į miestą išėjot, žiauri fainai. Tada einat, pradeda draugaut, einat į miestą, einat į vakarėlius, pažindinate su draugais, praeina taip metai du, tūsai, ir tada vieną dieną pana tau sako, čia aš iš vyro pusės pasakau, ir tada vieną dieną tau pana sako, žinai ką, mane taip užpiso tie vakarėliai, mane taip užpiso ties miestas, ten eit, šnekėt su kažkuom, davai aš nachu nieko, tu eik, tu būk, jeigu tau reikia, tu išeik, bet aš geriau nachu noriu namie būt. Ir jeigu tu eini, pabūni, grįžti, nieko ten neprisidirbi, nieko nedarai, nesąmonių, ir grįžti namo. Tai lengvai pasidėsi iki keturių. Jo, ir tada, ir tavo santykiai, gerai, kartais išeini, ten ir restikus, keliauji, viskas fain, bet palieka toksai kokybė, atsiranda tavo laikė, tu knygas skaitai, filmų žiūri, kartu bendrauji ir tau daugiau nieko nebereikia. Geras, faina, nes šiaip gali atrodyti panai iš panos pusės, kad... Nu tai gerai, aš būsiu namuose, sėdėsiu, skaitysiu knygas, tu tuo metu eisi ir tu kažkur būdamas sutiksi kitas merginas, kurios linksminasi, atrodo smagios, o mane tu matai iš tos perspektyvos, kai aš namuose, va toj ramybėj, kulinariai. Tai jūs jaučiat spaudimą, kad jūs turite visada sudaryti įspūdį, kad mes irgi galim dar, tipo, jūs galvojat, kad bičiam to reikia? Ne, nereikia. Žiūrėk, yra taip. Tu nueini, sustinki, jin ten, kažkokia ten bardakė, ambaro šoka, visi žiūri, ten graži merga žvengia, jin ten prieina, tai pašnekintų pašnekė ir sprank, blėt, debilės. Yeah. Nes tu dar kurva čia trainijos, šoki, dėmesio reikalauji iš visų ir kažkoks čia santykis nori intrigėlės kurt. Aš pisu namo, aš turiu normalius savo sveikus santykius ir man tikrai nereikia tokių bobų. Yeah. Mes čia šnekam kaip 30 plus bičiai. Aišku, 25 metų bičiai vėl gali kitaip patruo. Man užpis visą laiką namiesi. Aš tikrai šneku tik iš savęs. Yeah, ta prasme, viską, ką aš šneku, kaip čia tik mano nuomonė, kaip man atrodo. Gal sutik, nesutik, bet čia tik mano. Nu, aš nereguliuoju ir nesakau, kad taip turi būt. Tobulas santykių scenarius, šiai yra pagal mane tobulas santykių scenarius. Bet bernam nepatinka tos. Ja, Tu prasme, jos atkreipia dėmesį, bet jos neišlaiko dėmesio. Žinai, tu gali pradžius žavėti, tūsę, pamatai, sėdi jojant, prajuokina, pasako kažką. Ir žinai, kur merga į afterį, teis batus, pys, nusimeta, ant baro užlipa bute. No. Žinai, tipo, svino, bon, jo, zaibys, šitą merga turi istoriją. Šiam vakarui. Bet jinai nėra long terminė, ta prasme, niekada tu, kaip bičas, niekada negalvosi, vat aš su šitą noriu apsižeminti. Jo. Yeah. Tai tu kaip pana turi, nu, suprasti, ar tu nori dabar kompaniją, nu, tipo, kokį tu nori padaryti įspūdį, žinai, ar tu nori pasirodyti šitam tūsę, kad tu esi fan, nes, va, dažnai panas, tipo, plėt man čia manim pasinaudoja ir nebeparašė. Nu, aš tai, tokį linksmą buvo. Jo, aš vis, jo, ten šoku, blėt, papas iškritas, karočia. Ir mane, nu, laisva aš. Prasme, yra... Turi apgalvoti, jo, koks tu. Nes bičas labai priima, apžiūrėjau pasakyti, kokį, nu, ir pana, kokį pirmą įspūdį susidarai, toks, nu, daug mažai lieka, žinai. Aš tai, pavyzdžiui, aš su... kai susirašinėjau ten per Tinder ir per kur su panom, oi, aš tai baruose niekada nekabinčiau bičio, nes ten tokie ir lankosi. Aš gau, ką tu čia kur svaigsti, blėti, normalus lankosi. Bet dabar, aš dabar tikrai, nežinau, ar galėčiau supažinti bare su pana, trečio nakties, anai, ir jeigu, tarkim, ieškočiau, ne, antros pusės, nežinau, nu, ten būtų ne ta vieta, kur aš ieškau. Aš jau geriau Tinder ieškočiau antros pusės, negu bare trečią nakį. Kitas dalykas santykis, pavyzdžiui, turi ateiti tas sveikumas, žinai, kad, vat būtent, ką sakė Mantelis, irgi mano nuomonė, kad tu, kol eini į klubus, blėti ant barus, tu visą laikę esi ieškojami, realiai. Kad ir tu santykius turi, bet tu eidamas po kažkur, varinėdamas ten, tu visą laikį ieškai. Vadinasi, tu ieškai dar, tu nesi nusiraminęs. Nes jeigu vienas kita tokias vienišos sielos atranda tokioj beprasmiškai, pavadinkim mane aplinkoje, jinai reikalinga, bet beprasmiškai yra. Ir tu tenai patūsini, bet
kažkurio metu ant tiek turi būti gera abiem kartu, kad turi išaukti tas ieškojimas, ėjimas, ten tipo tūsinimas, bare, blėt, klube, šokim, nu tas turi pasibaigti kažkada. Ir jeigu abiem tas praeina, tas zaibys, jeigu vienam nepraeina, kažkas ir negerai kažkas dar kažko ieško. Nes aš dabar blaiviau akim, kai matau, pavyzdžiui, nu visą laiką yra tas toksai, žinai, ten... Buvom matarkiai, buvom tenanai, visą laiką yra tas toksai kažkoks skenavimas visur, žinai, ir rodo visą ten statusą, savo dar nusiteikimą, bet vis tiek yra signalų siuntinėjimas. Tai jo, aš taip pat lygiai taip pat būdama santykiuose, nu dabar aš vis beveik niekur nevarau, bet jeigu ir varau, tai pošiuosi ir rodausi, tai nu natūraliai einu pasirodyti kažką. Tai niek, aš nesakau, kad tu nebegalėjai eiti, eini, pripisi, šokį, ambaro, ką nori, tą darai. Ne, reikia rutiną, biški. Jo reikia, aišku, rutina, taip, nu tu išvarai ten kažką, pabūni su mergom ar su hebra ar su bet kuom, tai čia labai zaibys yra. Bet šiaip, žinai, yra tas toks, supratot, ką aš norėjau pasakyti. Tai aš tau pritariau tik tai, taip. Nu, puoštis eiti zaibės yra, hujenai, blėt, galėčiau aš... Jo, yra problema, kai vienas nori varyt, o kitas nenori. Va tas va yra... Man, aš neskysiu, man ir kirminėlis kartą, dabar jau, anksčiau buvo kartą per mėnesį, dabar jau kartą per tris mėnesį išeit, kažkur, žinai, tipo, va, taip iki šešių ryto, smagu. Tipo, nu, nusinulint tokį, žinai, tipo, bet... Blet, kažkaip, toks nebe, toks jau, kur pradeda, žinai, moralkės jau pradeda eiti, kol tu dar ten esi. Mm-hmm. Žinai, jau, labai tu, gerai. Tu dar neišėjai iš ten, o jau, blet. Kitas dalykas, nulintis galima ir reikia irgi su savo antraja pusė. Jeigu tu sakai, blet, aš taip noriu šiandien, žinai ką, su tai pripist, taip, blet, išsitaškyt, pripistis ir... užmėgti ant sofą, žinai, su pachmu atsikelt. Blet, va čia irgi turi viens kitam padėti šitoj vietoj. Nu, davai, nu, blet, nieko neatsitiks. Nu, nenori išgert, nenori pachmo, bet, blet, jeigu reik mano žmogui, nu, pripisam, nu, žinai, nu, tipo, davai, nu, tipo, dėl mūsų, ne dėl tavęs. Reikia taip, manau. Bet čia tik mano nuomonė. Čia nemokau. Nu, čia dar gilesnė tema. Yra reikia ir panom su panom pabūt, reikia ir bičiams su bičiais pabūt. Nes reikia vyrų kompaniją. Žinai, išvaryt su pana... Žinai, aš šneku apie nusinulinimą. Jis nusinulinimai, bet jie turi būt, jeigu, pavyzdžiui, yra nusinulinimas, nu, ne, kaip sakau, nelabai kas sveika mano nuomonė, yra, kad nusinulinimas tik tai vienam pačiam, tik tai išeit kažkur, tik negrįžti ir tik tada pareit. Nu, blėd, nėra gerai, žinai. Nusinulinimas vieną kartoks, kitą kartoks, įvairovė turi būtų nusinulinimas. Žinai, kas yra, kaip, pavyzdžiui, vat kodėl panas dažnai priima į širdį, kai pasakai, aš noriu su draugais švaryti, ne su tavim ir su ne visi su antrom pusėm, noriu su bernais švaryti. Tai čia galima prilyginti tam, kad nėra tai, kad mes nenorim su jim būti ar nemėgstam būti, bet čia tarkim, kai išvarai su draugeliais, tarkim, pabūt ir sužinai, kad bus dar vienas kažkokio draugelis anglas ir kur reikės angliškai visą laiką išneikti. Žinai, kur dabar visą vakarą, kur aš negalėsiu... Tai turėsiu biškį lietuviškį, turėsiu laužyti liežuvį, žinai. Vat būna su panom, kai švarai, turi laužyti liežuvį, realiai. O kai švarai su biržais, tu visiškai 100% esi, jo. 100% tu. Kai yra panas, tu būni 40% savis. Nu, bent jau aš, nežinau. Aš tiek savo procentą vertinčiau. Toks, kur ir tu nėra, kad nemėgtum to bičio, kuris iš Anglijos atvarėm, čia Lietuvoj zaibyžinai, tau jis zaibys. Geriau nebūtų jo. Jo, geriau jo. Vakaras būtų geresnis. Jo, bet tiesiog man paprašiau ir laisviau būtų, aš galėčiau šnekėti, aš galėčiau bairį sakyti, nereiktų nieko aiškinti. Čia lygiai tas, jo, pasakai bairį ir tada žiūri, tas nesupranta, turi aiškinti. Nu ir sargom. It was when we were camping. It's funny because, from before. We were camping and he was like, We were occupied for 50 years. 50 years. So it's hard to explain. Yeah. But it was fun. Ką, varysi mane jau. Lėkia, mane gal parūkyti. Einam parūkyti. Kada tas nachui šiais anglų? Yeah. O jis čia tu su juo mėgė, jis su vienam... Jo, blėt, jis pas mane apsistoja, jis yra, mes turi... Bet žinokit, bernai, aš varys. Būna zaibys tie draugeliai, kurie... Varau aš tad su tuo
Ai, nu tai davai. Davai. Su Džeku varomis. Yeah. Neįsit, ar kur nors salosi pysim iš... Su Džėjim. Džėjim dar gali rifint. Yeah. Tai, jo, tai va tame ir esmė, kad toks išėjimas su panom, tik, nes labai mėgsta panus žaist, blėt, kodėl jos nepriimtas, nes jom tas yra FOMO, blėt, fear of missing out, mm. tipo, kodėl jų kažkas niekur nekvečia. Tiesiog mes norim Ir į kitą pusę, pavyzdžiui, jeigu panas varo, nu aš gyvenime nesiprašyčiau į panų, a jūs varat keturios mergas, da, aš irgi varu. Mm. Nu, ne. Pala, aš pasakau, kai buvo pas ne. Gelminė atvarius, jinai turi šešių draugių kompaniją yra. Nepasakau. Ir aš turėjau... Penki bernai. Ką? Penki bernai ir Gelminė. Ir jos, na, tipo, daro ten tokius susitikimus, jeigu susitinka visos ir ten labai skirtingos moteris visos, labai įdomios, labai ryškios ir tokios... Yra Marija režisierė. Jo, aišku. Žinai, kad Sundance laimė. Tai aišku, sen žinau. Tai Marija, ten dar vis, nu, va, okay. tokių visokių, žinai, labai įdomių moterų. Ir aš turėjau renginį, jos susirinko pas mus vakaruotai ir, aš galvoju, ten iki pirmos būsiu ir aš skambinu, nu, sakau, aš baigiau renginį, žinai, ten pusė pirmos dvyliktai, galiu ar galiu grįžti? Aha. Hai, tu jau grįžti? Hmm. Nu jo, sakau, gal, ne, tai viskas gerai, grįžk. Ir žinai, aš įeinu namo, jo sėdi ten čia ir tu jauti energiją, kad jau yra sukaupta. Sėstu. Pasėda energija, nes buvo ką tik čia, blėt, balius. Jo, kažkokį aurą tu jauti, žinai, ir tu dabar labas. Ir aš, blėt, taip nejaukiai jaučiuos, kaip ir mano namai, kaip ir, žinai, viskas varkoja, bet aš taip nenoriu sugriautos pasakos, laumių šokio to, žinai, įeina kaip šiukas dabar. Valturgijas naktis. Jo, tai sakau, ar tikrai, blėt, ne, tai ateik pas mumi, žinai, ten kambučia, geriam kažką, davai, sėskis, viskas varkoja. Ir aš sėdau, blė, taip nejaukai, tai aš nejau ant sofos, atsėdau jos visos prie stalo ir aš sėdžiu, žinai, klausiausi, ką jos kalba ir jis ten pasakoja savo ten moteriškas istorijas, kur aš tikrai ne vienas vyras, aš jaučiuos, blė, kaip... žinai, stonk su tą kambučiu. Jo, sen, rimtai, aš ten atsisėdęs, Mantel, aš sėdžiu, žinai, tipo... Ne, Mantel, tipo... žinai, ta 0-300 tokį... Jo. Kur čia tas buvo? Kur čia tas... Bet jos šneka. Ir vis tiek kažkaip nu, irgi dalyvauja, žinai. Ir jos tokius dalykus pasakoja vieną kitai, kur bernas ne. Bled, net biologiškai man kažkai chemiškai reakcijas vyko organizme, kur bled, net nu, negali klausyti tokių dalykų, žinai, niekada. Čia kaip, bled, nemok paaiškinti. Aš tai... Ir žinai, kur sėdė ir galvoja, pasako ir tu turi kažkaip sureaguoti, visi pasako savo nuomonę ir toksai, nu, aš galvoju, blė, toks, net muzikaliai, ne ta, žinai, kažkai balsas, nu, jeigu manęs paklaustume, žinai. Nu, žinai, gal jisai nieko blogo gal nenorėjo pasakyti. Jo, bet čia aš tik taip galvoju. Aš tai žinai, kur atsirašau, tes humor. Žinai, tas panu vis tiek klegėjimas, aš... I can't do this shit. Žinai, ko, ir toks nori dalyvauti jų tam humą... Blėt, ne. Jo. Ne, sorry, aš negaliu žvengti. Nesuprantu, apie ką iš... Bet aš sėdėjau ir stebėjau tiesiog. Man tai buvo privilegija. Žinai, biletą gavau kažkoje vipinį auksinį Čarlio šokolado fabriką, žinai. Labai, labai geras jūs mėlis. Ką? Pse? Pysam iš šiandien. Blėt, pysam iš šiandien, pysam gazą. Tai dabar kitas podcasts. Vasario 13 bus. 13. 13. Busim be rolkas. Bet bus special svečias. Bet imsim kažkokį žmogų trečią. Paimsim. Bet turėsim svečią. Negalim sakyt kas, bet nu. Jėking, joksitas. Ja. Žinom žmogus Lietuvoje ir pasaulyje. Galim pasakyti, kad Lietuvoje nieks nėra savo podcast'ą, dar tokius svečius turės. Ja. Tai jaudinamės, ruošimės,
O susitiksim, tarp kitko, dabar... Nes reikės kur liežuvį laužyti, galėsim 10% tik tai būtų patį. Aš tai iš vis 10%, aš anglų kalbos niekur nenaudoju. Tu galėsi vesti, aš tik tai pasakysiu kelis žodžius. Ai, pala, nesusitiksim, o jau šitas podcast šiais po Dublino stand-upą. Mm. Tai, pala, mums reikia stand-upą pasakyti. Kaip Dublinė achujenai buvo? Žinai, kas mums žmonės rašo, nes netiki, blėt, ar mūsų stand-upai bus užsieni. Tai tu aš greit pasakysiu, kad mes iš tikrųjų turėsim Mantui namie stand-upus užsienį. Tai bus vasario trečią Dublinę. Tai čia jau bus buvę. Jo, jau viskas, jau per vėlą. Tada jau, kovo. Nebenaisti, jeigu nebuvo. Tada kovo ketvirtą Osle ir, man atrodo, Londone 25, ne? Kovo. Jo. Londonas 25. Jo, tai va tokie va pasirodymai mūsų. Tai va. Jo, neskemi. Galit pirkti bilietų. Ai, Londone jau soldautas. Dublinė, man atrodo, gal dar yra bilietų. Man atrodo, niekur nebėra. Nebėra, ne? Nebaigtis, jau seniausiai. Jau rašinėjo žmogeliai, kad norim atvaryti. Programų bus geriausiai rinktiniai bairiai iš visų programų. Ne, nebus. Ne, jokavim. Bus man tai namie. Ja, ir bus Bartuševičius irgi bus. Pilnas sastatas. Ja. Pse. Gerai. Gerai. Susitiksim pasar 13. Gal rimtai padarom tą lietuvišką... Aš tai galiu. Pasiruošiu. Apie dar... Kažkokį... Nebūtinai visi apie dar ir Girieną. Galim apie... Gerai. Tu pasiruošk apie kitą asmenybę kokį. Aš apie dar, dar ir Girieną. Ledbusas protų pemzą. Jo. Gerai. Peržiūros jie va taip. Skina. Skina generuoja. Skina peržiūros. Čia, viskas. Aina. Viso gero. Viso gero.